Zdarov. Sveikas šilkamare, Šarai ir Patrikai. Atsarginį, labas rytas. Nu ką mes turim? Finalo dieną. Pasiruoškit, jeigu bus atkaklus, sėdėsim 6 valandas, nahui, iki 2. Rytoj į darbą. Sveikas Rasvaldai, labą. Tai va, tai tokie dalykai, 8 prasidėjo, kodėl aš pasikūriau anksčiau, nes eisime, sumesime vieną kokį CS-uką. Mačiau atsarginį, kad pasileido. Nu kada jau gedi žiūri, blėt. Blėt. Tai sumesim, va tuoj tautvydas ateina, dar kažkas gal. Kaip čilkamara po vakar CS nuotaikos? Ramiai nusėjo miegot ar nervacijoj? Man labai buvo gaila tavęs. Blet, ir labai džiaugiuosi. Sveikas, Vojcikai. Ir labai džiaugiuosi, kad ne man papuolė. Zdarovo, Garuojam. Garuojam, blet, rašė pala. O tu jau iki tiek čia? Aš nieko nežinau dar, Garuojam. Reik pagalvoti ir tą, aš dar nieko negalvojau. Tu čia taip jau va ant smūgio skubi? Ar kaip? Gerai. Toj, mamai atrašau. Šiandien pas man buvo užsukęs sriubytės, 3 žemaičių blinukai. Pliunkšt, sukrito gražiai. Sveikas, šlageri. Puikiai sako. Skanaus salučio, aš dar negeriau. Bet tik važiavau iš mamos, tai Red Bull'io iššoviau pusę. Nes po žemaičių blynų tai buvo tabaronka, sakau, galvoju, kaip čia reikės žiūrėti, kaip čia ką. Tai Red Bull'iuko biški. Irgi ragami pasie. Maladės, Vasikai. Va tokius. Zara, Klaipėdskai, žiūrėsi Klaipėdėti? Klaipėdėti nuo gimimo, ar tu žiūrėsi? Blėt, bronchitas, pas ką čia toks bronchitas, blėt? Zdarova, bronchitai jūs, blėt. Vėl algeri, padarom Ramutį. Ramutis vis užeina padaryt, va, šaunuolis. Padarom Ramutį. A tu mindė padarai ar nepadarai? Ne, dabar. Nedarom mindė va šią metę. Nu žiūrėk, atsargiai jo. Mano tai kepenis šiandien mane nustebino ryte, žinokit. Aš vis prasipučiu atsikėlęs, studijuoju savo organizmą. Tai vakar nuėjau miegot su 1,8. Po 8 alaus, o atsikėliau, žinokit, jeigu neturėčiau alkotesterio ir reikėtų iškart vairuoti, tai kvieščiau Boltą. Nes atrodė, kad aš turiu savyje, buvau 100% įsitikinęs ir burnoj, ir hujoj, ir pizdoj. Įpučių nuliai, galvoju, kažką blūdija mano alkotesteris, dar kart pučiu, dar kart nuliai, tai žinokit, nustebino. Būčiau su Boltu važiavęs.
Žiūrėsiu. O tai Klaipėdskai ateisi su mes vieną. Kiek mūsų yra? 3, 4, va, tas reikia 5. Labas, vėl apaugęs neįsiskutis. Bomžas, Gabija, nu bomžas. Gal išvarai? Gabija, būtum tu laisva? Kažkiek turiu. Minimum pusė. Būtų visai kitoks vaizdas. Vaizdą reikia. A dabar? Va. Pochai. Tik tie. Gerai. Biškai. Оля. Žiūrėk, va. Zdaravo, patantolonė. Zdarova, patončikas. Здорово. Nu padarom šiandien sūnų ar nepadarom, blėt? Gal ir padaro, bet Pušinį turiu. Kas būtų šiandien? šiandien pat 6 ryto Tik grįžau. kad ten dar 2 buvo viršu. Tu dirbti išeini, blėt, ir gert, nahu, zaibal, blėt. Tu po darbo eini gert, nu tai kažkaip. Tai jaunimas, blėt. Pas jaunimo yra vis laik tokia vat logika. Ką uždirbi, tą išgeri per Ir vakarą. dar į skolą. Nahu, vietos. Ir dar Ja. Zdarovės tik Zizek, nu. Per jauna gito gali. Ai, nu per jauna, tai per jauna. Ai. Tiek to tada. Reikės fazai. Gerai. Žiūrėk. O į darbą reikia tau rytoj, Klaipėdskai? Ne, ryte paskaitas 8. A, paskaitas nedarbas, metu, palauks. Taip, tikrai taip. Tai tavo laiku apie 1 baigsim, tik tais, tai normalu. Jeigu atkaklu. Wow. Nes gali būti ir 3-0 į kurią nors pusę. Blet, šiandien, jeigu jie vėl prapisinės pradžioj, nahu, tos nervus man čia, blet, gadins. Nebenoriu. O prieš ką ten? Prieš mauzus. O kas ten iš mauzų gandonas didžiausias? Tu jį. Aš? Nu ir žimfetas tas kur. Nebepamenu aš. Kur Gedriukas, va, atbėgo. Nagus aštrina į kilimą. Gedriukai, ramutis tas ieško, ateik. Ateik pizda. Tik pizda balta, blėt. Greitai. Davai kašaras, nahu, ateini čia, blėt. Vebri! Vetu, nahu! Jokiais tonais neklauso. Šiandien užgeriam? Ne, be Zagironovo reiktų, dėdė. Zdarova. Kas neteina, blėt. Aš šiandien biški pas mamą, kai buvau, paerzinau jų katiniuką, atėjau ir Gedriukas mane pasitinka, guli, jis visą laiką pilvu į viršų. Guli prie durų. Ir aš paklausau visą laiką, kaip puolio uostyt, blėt, kaip boba uostydavo, ar kurva nebuvau pas kitas, nahu, kvepalus. Galvoja, blėt, pas kokius tu čia katinus buvo išliekęs, nahu. Sveikas, Zebiselė, Irmis darova, renkasi kebrytė. Žiūrėsim, nahu, šauksim, blėt, keiksim pydarus. Rusų yra mauzėje? Ne. Blėt. Baltarusių? Ne. Kitaicų? Ne. Latvių? Ne. Blėt. Renkas kur tai yra, na. O, nu tai va. Blėt, tai šitą palaikyti reikia zaibalius. Na, pėdas. Šiaurės korėjiečių nėra? Ne. Suka. Blėt, amerikonas yra, nahu? Ne. Ne, bet čia prancūzas yra? Ne. Suka, ant prancūzo pastumčiau, blėt. A iš kur palamauzai pati organizacija? Na, bibišno, gal koks Vokietinas? Vokiečiai. Ach, tiena. Tai gerai, tai vienas jų yra Suomis. Blėt, negalim suomenės, Aleksis. Taip. Aleksis, ja. Einu parūkyt, galim mes. Vengrija, kurva jie bana. O, vengras, pydaras, jibanas, koks nikas man iškart mokink, kad neklaidyčiau. Orbanas bus koks. Torzis. Torzis yra gandorzis, nahui. O kodėl, o ką prieš vengrus turi? Vengrai palaiko Rusiją, blėt. Atsipeikėk, tu kurva pragersi, nahu, visą geopolitinę padėtį, nahu. O tu durnas gal? Blet, ne visi vengrai, blet, palaiko. Visi vengrai. Eik, tu tik tai, kurva, jeigu pas jų kažkoks kaušas romanas yra. Klaipėdskas turi Blet, nu vengrą nebūk. naują draugą. Ai, kambariokas jau su dideliu bibiu, blėt, vengras, ne? Jo, va, kodėl jis taip gina juos. Jonas kartu kurva rusus apkeikėm, blet. Mažai? Na tai išimti, aišku, vienas gali būti iš visos tautos. Nu ne vienas, iš yra vieno. dar vengrai. Nu kiek darbė dar? Ai, Kiek? yra dar iš Izraelio vienas. Izraelis gerai. Kiek yra vengrų dar darbė ten, sakėjai?
2. Nu tai gerai, 3 gali būti visos tautos išimtis, bet tik 3. 3. Ir tai jau 3 yra ant klaustuko, sakyčiau, 2, o tas 3 tiesiog apsimetinėja, na. Oi. Draugeliu. Okay. Tu tiesiog kitą kartą, kai pamatysi tą vengrą, sakyk, čiul bibi gandonio, na. Ir viskas. Ir bėk, na, jeigu jis stipresnis. Opa, 4 zaprignuli jau. Muzika baigėsi ir labai gerai. Nu ką, parodysiu aš kaip paprastieji žaidžia, mirtingiai, darau kas persi. Mirtingiai, kad paskui fainiau žiūrėti profus būtų. Tokia mano logika, na. Ir Garuojam, blėt, siūs greičiau, blėt, man skyšių neturiu. Galim kokį kartą tu su savo komanda prieš latrus pasišaudyti sesę. Tu galvoji, mes, blėt, ne latrai, na? Ne, mes ne. Ai, nu, šiandien ne visi. Šiaip Tautvydas labai daug geria, bet kai būna ne prie kompo, pas jį atvirkščiai, aš prie kompo daug geriu, o paskui jau negeriu, o pas jį atvirkščiai, jis prie kompo, nu kaip pas mane. Aš lovoju, dar pageriu, pamiegu, tada įsiblaiviau. Jo. Ateinu prie kompo jau blaiviu. O už kiek laiko žais Navi? Mindė. Mindė, Jėzu, nu mindė, blėt. Aš sėdžiu. 52 minučių. Paišau, kurva, tos tamneilus ten rašau, blėt, nuotraukas apibraižau. Nu, kad visiems, blėt, jobanai varot būtų aišku. Didžiausiam, blėt, mindė raidėm, nahu. Parašyta. Dar šriftą pakeičiau, kad H būtų mažoji, blėt, ne didžioji. Nu, kurva, dar ir nubėgau iki pirmo beržo ir grįžau atgal, nahui. Kad tik jūs geriau skaityti, nežinau, ar tai turėjo padėti, bet kažką reikėjo daryti. Pizda, Martynas Leimonas atėjo, galvojau Martynas Leitonas. Perskaičiau. Sveikas Martynai, zdarovas Daravenka, ką? Naujas mano pasveikinimas, Seimo. Aš žlybas po kokiam raidėm parašyta. Nu dabar matau, kad tikrai žlybas, nes kad pats matytum, ką rašai, kaip slokai jungiai, blėt. Zdarovas Zipi. Viso, galim leist. Žiurkienas pas mus vadovauja šitam paradui. Paleista. Ai, paleista? Manau, kad šiandien... Ai, ne, rytoj darbas, kurva. Здорово, Арбины. О, нихуя себе, блядь. Вен Миража копаю, чувак. А мы других не признаем, нахуй. Вот так. Другие, блядь, это не мапы. Вот так. Настолько Мираж, блядь. Рожби, нахуй, и отсоси, блядь. Вот это да. Ай, dar vieną galim užbaninti. Tai Миража. Лик ты спаудил, блядь, не доспаудил, нахуй. Ну еще иногда Даст 2, блядь, сыграем, нахуй. А сегодня, блядь, пойдем за Вейтку проголосоваем, нахуй. Ну и очень убит Шиску. Вейткус нам построит, блядь, с Россией мост, нахуй. Введем, нахуй, рубль, блядь, и будет много денег у всех. Вот так, нахуй.
Kiek kartų užrėks ant komandos, hakalis klausė debesėlis. Gavai pizdiuliai vakar, nahu, kur va šūda mal, blėt, žinosit. Profesionalai, blėt. Su manim, nahu, tik tais rimtas žaidimas, jokio atsipalaidavimo, blėt. Mes žaidžiam, nahu, iš mūsų garbės, blėt. O garbė yra apskaičiuojama pinigais. Mano garbė kažkur 12 eurų. Iškėrinam tave, hakelė. Tai kad tu vienas iškėrinai. Zdarova, jeigu ga. Tavo močia ragana. Nikuja, blėt. Aš einu baną. Davai, aš midam. Tai kodėl mes dabar einam? Ai, ne. Eikit, Klaipėds kaiks su Radvilui, be. Ne. Yra. Ir bėga. Tai pizdajam, nach. Jis ją. Turėt bombą. Saite. Tam basenėlį. Pabėgom. Ну, опять читер, блядь. Первый раунд читер, нах. Ты мой брат, нах. Зачем читируешь, нах? Давай докем, блядь. Пиу-пу. Pasakai suspa. Duok, tu ko nespaudžiama. Ты nepataikai net ant ginklo ant žemės, blėt. Kaip tu iš žmogų pataikysi? Оп. Давай, в правый глаз, нахуй. За Афганистан, блядь. Nu tu nahui. Čia tau nutiko, ble. Ką čia kurva? Nepataikiau Radvilui. Ir tau tai būna, ne? Retai, bet būna? Būna, blet, Radvilui. Kristupas, kada finalas klausė? Tam neįlė didžiausiam raidėm dėl Dievo meilės. 20. O kada finalas? 20 valandą pizdoj tavo transliuos, nahui. Šiandien? Taip. O kas Tavo lošia? pizdoj. Alošia pelės gal prieš neblogai. tankus. Bamėnė dins kalašam gaidys. Kada mane pakviesit? Kur? Pizdom? Užėjo jau vienas. Blet, gynybėlė, nahui, be. Tai, blėt, pistulkės. Ko tu tikėsi, kai aš pistulkė? Kairiai pusė, ble. Of course. Žinojau. Oh. Navi GL, Navi finalas, Rio de Janeiro, Brasil. O kur čia vyksta? Brasil! O tai Rio, čia Brazilija? Rio tik tai skurva tau mam... Oi. Jau, ble. Здорово, мета. Užėjo, daužom, na. Bomba yra dūmose, blėt. Parni, ateikit, nahu, na razdrabadanku, blėt. Įdarai, kurva. Ten, nahu, čerepokun, blėt. Bale. Va taip, mano trokonikas išėjo, ne? Kur razdrabonkas, blėt. Ne, meinė vienas? O meinė. Давай, додам я нах. Раздрабонку, блядь, пидорасты калашу, че прицепирку, нах. Всунь в жопу русское говно, Салина. Aš biški, po biški save nuteikinėjau jau žaidimui, blėt, žiūrėjimui. Ai, CS galvoju turėjom. Visiems 5 damage padariau, va čia tai razdrabolka buvo, blėt.
Buvo, kai tampyt pradėjo. Kas? Jūs nedaug 500 pažaisti jam, ble. Ai. Vat ir yra. Stersai. Jie eina ir midai yra. Paeiktų, na. Bus šiandien 5 prieš 5, nemanau meta. Yra laiptai nuėjo ją. Meta, žinok, nežinau. Turbūt ne, nes čia jeigu įtempta kova iki 2, o man rytoj darbą. Manau, kad ne. Nu, arba be manis. Plius šiandien sekmadienis, bet. Ne, kas tau nuo pirmos pradėjo žaisti. Juokina tave Radvilas? Klaipėdskai. Kodėl Klaipėdskai taip? Nesakai? Nu gerai. Radvilai, aš neperku armoro. Tu turėsi būti mano armoras. Aš irgi neperku. Ir atsargiai su bombom geriau armoro nusipirkt, blėt. Radvilai, aš einu į koniką, nereikia jo molint. Jau B bus. Daug B, daug B. Labai daug Ir B. midai vien. Vienas bandė užeiti. O, Jis tai dar panika. lagina. Nu kurva ir vandenį. Čiuvas tiesiog... Kodėl man taip lagina, blėt? Sibinaku, blėt. Žinau, erzinu. Aš įtariau. Kurva, žinot, kaip čiuvas man užėjo iš B-mainą per vieną kadrą iki syčio nuėjo. Aš mačiau ties viduriu jį pašokus ir jis vėl dingo. Kakoj bibis darosi čia su mano internetais paskutiniam dienam? A? Ne tau vienam. Ką, blėt? Bet ir man pirmai belenka. Sputnikai, nahui, blėt. Pola vėl. Du midai. Vienas lauk. Yra vienas prie A. Vienas prie B. Nu tu kurva, langė buvo mido, blėt. Galėtų jau būt parodyta ir laimėtų. Pizda ir sulagino. Konik ir vasai. Ei, tu nahui tampo, tiesiog, blėt. Na, man atrodo, nepalošim čia šitą krają. Blėt, aš 3 dienas man lagina paskutinis. Sveikas, gytis. Kas per dahuinė čia, nahui? Tipo, Man dabar nebe vienas, kurva. Nežinau, man dabar nebe vienas tas raudonas tipo procentas, bet abudu, kurva. Ir downloadas, ir uploadas, įva? Jo, Pas jo. man irgi, va, 7 ir 5. Kartais Nesuprantu, žalias būna, va, 13. Dabar, kai atėjau, Pabūk vienas A. dabar atėjau, viskas normaliai buvo. Pradėjau Paimė šaudyti. da chuja. Kadrais. Jo, yra midai. Один выбрал, нахуй. Антрой выбрал, нахуй. Обосрались, нахуй? Ебать, на! Притупęs. Servai gribavo. O jeigu žaisime Face'ą? Čiuvai, kas turit Face'o accountą verifintą? Ir nebereikalinga, na. Atiduodat Geras. greitai. Pakeiskit slaptažodį ir atiduokit. Vieno reikia accountą. Tautvidui.
Turit kas nors? Duodu 5 eurus. Спасибо за эмочку, нахуй. Tautis Vilban, nu tai čia nuo to laiko jam nebeišeina feistą pasidaryti. Gausim nahai jam. Mid, AWP, mid. Žaidinėjai, ja? Meine. Daug. Dar nešėjo, ne, dar nešėjo. Jėdė per langą. Бмен, один. Два. Да, Клепецкий. 2. 3. Jau užėjo. Ba. Ai, nahai. Nu какой пипис iš nugara, nahai? Taigi sakiau, užėjo jau, ba. Ne, iš A, blėti, man šuoja. Aš ba žiūrėjau. Škoniką. Du šešie, ничего не знаешь, нахуй. Ничего не заебись. Бым нафиг, блядь, tik tais. O, kiek. Блядь, užeinu į koniką, man bum naфиг tik tais, блядь, fūrų žiūriu, блядь, kokie stabdžiai, naфиг. Блядь, žmonai sakau, nahui, čia naфиг posiko, naфиг nėra, блядь, kokie, блядь, naфиг stabdžiai. Du A laiptai. Jo, yra 2 tikrai primeina. Ir laiptai. Jo, 3. Bomba. Laiptai, bale. Vienas gavęs. Kulipkės baigės. Taip, palauk, man čia kažką meta sako. Settings, Na, heva ne. game. Ir ko man ieškot? Bufferingo. Buferinė zona pas tave per mane. Va, none. Ko reikia ieškot? Game. Jau radau. Game ir buffering. 2 paketus susidėk savo ant pizdos, nahui, sakė nebedaryt. O, tak. Žiūrėk, gal rimtai nebėra. Ką reikia pasidaryti, Arvi? Settings, game ir Game. jo, buffering ir 2 paketai. Nebėra, nahui, pizda meta tu dievas, blėt. Yra, Klipeckai. Žaidinėjo. Klaipėdskas nustatymuose, blėt. Paibatėm, nahui, to išeidinėjimai. Ai, va, biškiai atsirado, bet mažiau tikrai. Bet biškį. Surotavo, riba. Būt labą vakarą. Zdaro, blėt, tikrai geriau. Vienas moterį. Tarsi. Zdaro, varnai. Žiūrėsime? Mėdas, kurva. Gerai, gerų gėjimų jums. Davai, metalė. Zdaro, kas per rytą? Tu čia A praėjęs? Jo. Panašu, kad Radvilą bombarduoja. Jo. Labai. Nu, bomba, ba. Jėda. Konikas.
Maladė, o, kantarė, o, Klaipėda, mus visat ištrauks. Kai pabaigsit ateisiu, okei. Okei. Turim pusę 8. Lygiai, kai tokia suma lygiai snaiperio suma, aš negaliu nepirkti, nahui. Jie pasidarė klipets, kaip pizda, nahui. Mūsų čia meta, blėt, gelbėja į bitvą į mat. Kur tu buvai 4 dienas, jau tai mat, blėt. Man baim nafik tik, blėt. A 0% dabar tiesiog stovi. Pas mane net tos eilutės kartais nebebūna. Midas. Wateris. Midas, nahui. Midas, nahui. 2. Ir bomba yra. Tuo aš jam, blė, tik BIM nafik. Sakiau. Gražu. Dar mydė. Paskutinis. Žiūrėk, jam BIM. BIM nafik. Pushing, radvilai, pushing. Papal. Žiūrėk. BIM nafik. BIM. Kurva, nahui, kur aš čia, blė. Tarp kojų ten pataikiau. Pašal. Į koją pataikiai? Ne, kažkur tarp kojų iš vis mačiau nuskrydo, blė. Aha. Išmečiau lavą. Ačiū tau. Šiam, blė, tik tais, nafik, jokio posūkio nėra, nafik išeinu, blė. Nafik, Nafik autobusas, BIM, nafik į namą, nafik. nafik žiūriu, maitniko obudus atšaukęs. Soliarą išbėgus. Pamina duoda. Water. Nebelenda. Dėkui, subscribe, dėkui. Nu kurva, tik nusisuki, BIM nafik. BIM nafik. Eik tas! BIM nafik. Nėra, blė, tuš. Tuš, blė. Aš jam, blė, BIM nafik. Bibi. Kas nafik B maina žiūrėjo, nafik? Kaip nušovė iš B maino? Įbėgau į kitą pusę. O nafik bėgai? Kad nešaudytų į mane. Keičiau poziciją. Aš 3 šūvius į čiuvo konikę nuo zoom šoviau. Ir nedariau to, nezoominau. Būčiau nušovęs, jeigu zoominčiau, kurva. Niekuja, esi bendra. Blet, nafik. Gerai. Kur nafik bėgam? Tai, blet, kur autobusas, ten nafik jokio posūkio nebuvo, blet, aš žmonai nafik sakau, blet. Kada finalas? 20 valandą, dėl dievo, man. Nafik. Nafik. Heavenas dešinė. Temnas dažnė. Nežinau, kur aš staju, nafik. Galvoju, žiūrėsiu, ne, 8 vaikinukai. Ir best of FIVE. Tai sėdėt galim netgi iki FIVE temperatūros, nahui. Nori pasimokyti myslių, kaip pasaitą atidaryti, nafik? Nu, blėt. Šį kartą aš tau rodysiu su gloku, ką gali gerą padaryti komandai. Žiūrėk. Žiūrėk. Nafik. Žiūrėk. Bėgau be plano, tai tik dabar atėjo jis. Ateina B pušas. Vienas ap... Baim nafik per dūmus, nafik. Kažkur čia dūmusi, blėt.
Midė. Man sako mydė, aš galvoju, kad savas, blėt. Nu, nafig, blėt, bim, nafig. Poterį, ar ne? Ai, ne. Mes ekonominį laimėsim, blėt? Va čia tai nafig, blėt. Kas čia per tokie skanumynai lent? Ai, žemaičių blynai, blėt. Žemaitokai, blėt. Ridinėjasi ten, į stalčių. Putpelę galiu išmesti kažkam, jeigu norit. Ką tokį? Putpelę. Ne, aš savo putpelę turiu. Dabar užsimaniau, žemaičių. Nu, pas mamulę buvo, nu, tubuliukai tokie. Su spirgais ant viršų. Grietinės, aišku, pusė indo. Aš valgau... Grietininis, reikėjo visą endelį suvalgyti. Aš valgau grietinę su žemaičiais, ne žemaičių su grietinė. Och, tu, blėt. Panikė. Manom, gal be išeit ar... Ai, čia jau. Bandom. Ką darytum, jei gautum tokį vaizdo įrašą? Nori važiuoti 10 minučių, kad susitiktum su vyresnio amžiaus moterimis, kurios nori tik sekso, paklausk adreso ir eik dulkintis. Mislius, blėt, tapo nariu, nahui. Maladėts, mislius. Dar vienas sitė atbėga. Leisk klašą pasimti iš koniko. Konikas. Bet pasiėmė jau kalašą. Sitė. Misliu pagarbėlė. Ai, ne, guli kalašas. Nice. Tai kodėl tu jam leidai pasiimti bendį, blėt? Blet, sorry, kur aš iš... Of course, leidai, blėt. Of course, blėt, atsistojęs leidžia pasiimti. Nu tai na. Čia kūros tokiai žaisti bibi dėuna. Čia na. Kūruona. Of course, blėt. O va, čia publika tai važiuojama. Wow. Čia jau simple. Prieš Yra akis vienas simple. Va čia tai, blėt, buvo simple tik prišiktom kelniam. Yra saitė. Aite? Palauk. Ja. Nu tai pana. O tai... Eik, tu na. Meinek. Sample. Zdarov, Artemka. Arvidai, ką aš tau padariau? Ką tu man manikutė padarei? Ai, dėl ko aš ant tavęs pyksta, tu klausi? Dėl to, kad, blėt, sumindė čia kažką kičiu chimičinat. Dėl to gal? O taip, o taip. Kaip sakoma, jeigu du yra nahui trečias, nu tai atsitraukiu ir pykstu, blėt. Pykšintėjus mane. Nežinau, blėt, nuotraukas jiems senti, blėt. Pėdučių. Meine, šitam konike garas. Gerai, žiūrėk, pizdajam, na. Oi, gavo, nahui, granatėlę, pizduchlėts. Temple ir City. Oi, 3B, nahui. Ninjai, Temple ir City. PJ. Vienas buvo, antro nereikia. Ai, tai mindė buvęs tavo?
Nieko nesakė mum, nahui? Tautė, tu Nesakė žinojai, tikrai. blėt? Nežinojau, blet. Jie į balną. Nichuja. Of course, blėt, mindė buvo. Nu. Žinojo, bet nesakė. Дебилы, я нахуй жайджа, курва. Ты слышь, за себя только нахуй говори, блядь. Čia. Ugnis, sakai? Ugnis tik tais man iššūkis, blėt. Nu, tu. Primeinoj. Ten po kairį. Skvernelį nuėmiau. Saitė vienas. Ai, meta bombą. Konikė yra. Yra konikė. Два. Давай, мотаем на Б, нахуй. Скручивай. Ну, котикас, лиск, нахуй. Pala, nelys, aš nuperiu per Egiptą. Ir meinė yra. Gaidys, nahui. Vienas meinė. Meinas arba mitė, arba panik. Yra sitė atsargiai. Пидорас patikrina. Какой бибис tu čia žiūri, blėt? Sitė. JBL'as, nах, молодец. Молодец, na. Tai žinojau. Koks žinojau, na. Of course, blėt. Suka, tik spalva pasikeitė, blėt. Jau spaudžiau, žiūriu iš auksinio į baltą. Nėra pinigėlių, Arvidai. Tai dėl to. Blėt, Lūnai, tu mano metų, tu supranti, kad jau reakcija mes nelabai draugaujam, blėt. O tai ko aš jėgo nenusipirkau, nach? Bim, nafik. Nu, Gražus gedrimas. taip. Blet, dar ne da. Du. Skvernelis jūs ten žudo, blėt, nelyskit. Žiūrėk, šitam bim nafik bus. Žiūrėk. Bim nafik! Bim nafik ateini čia, blė. Nugarą. Ai, blė! Iš visų pusių nafik, blė. Nereikėjo flashinto mido, bet išprendau su gronkė nupis. Nereikėjo išlyti su gromkė, nereikėtų flash'o. Nu tai, ble. Blet, nu kas, blė? Būčiau tiesiai 3 pataikė. Nu tai būtų flash'as ir pataik. Skaityčiau mintis, būčiau nemetęs. Nu tai reikėjo sakyt nors, kad metu flash. Tai tau reikėjo, kad eini, sakyt, nu. Nahu man sakyt, jeigu tu Nu, meti Nahu flash'ą, jam tai- flash'ą. Dėl to, kad kuro kliūna kitiem, blet, gronkė tai O nekliūna. dėl to kliūna ir mum, kai tu vaikštai ten kuis net kur. Gerą gronkę. Dušai. Na, 4 pas šalių 4. Užėjom, vyrai, nahu, dedat bombą. Kur ta bomba iš vis? Вот Tautvydas į spaunę pametė. Aš neturėjau bombus. Yra vienas tikrai. Skvernelis įtė, atsargiai, nahu. Sveikas karbus ir liktai sakiau, ne? Kada finalas? 8. Susipysit su to klausimu, žinai, bet šiandien. Ant thumbnailo užrašyta raudonom raidėm, blėt. Reikėjo, blėt, tatuškę vjebat, kaip Trumpo daro, nahu, ant kaktos. 20 valandą. Ką, žiūrkas čia, blėt?
Blet, žemaitukai dainuojas. Žarnokuose. Žemaitukai, žemaitukai. O dabar tai publika. Važiuojam. Be smauko sėdit, blet? Apa. Apa? Jo. Temple. Kur? Temple. Iš aro puolė į B. Vienas galit, nežinau, bandyti. Yra. Čia su bamba eitim, ką? Du temple. Smokė. Akler. B dedu. Nebuvo gerai. Nu kur? Ačiū Dievui, nu. Nu gal ir buvo, na. Kažkaip galvau, dar vienas ir galvau, bet kada išlys. Svylo subinė. O kai subinė svyla, nematai, kas prieki darosi. Patikėkit manim. Dar vieną pamokėlę jum nuo, blet, jeptomat. Seno žmogų. Jos, blet, žmonai, nafig, blet, Girdėjot, pasakys, nafig. Vaikai, nafig, girdėjot, nafig. Panikė. Pušina. Nafig. Nu, nafig, kur bomba, nafig. Vienas A yra ir kitas ateina per Egiptą. Aš išbėgo ją. Gerai. Yra temple vienas. Temple, žiūrėkit per dūmą, kaip supišiu. Vienas aitė jau. Main. Temple. Ne? Bliot, aš lygiai girdėjau, bet čia gal midai jisai buvo. Mainas. Mainas. Keistai, jis čia lindo tokį kampą paėmęs, šiučiut. Labai keistai. Labai keistai. Nes tu lystum visų kūnų. Žiūrėt į temple kažkur, o ne į bletsitį čiučiut. Keistai. Ką noriu tą sakykit? Keistai. Padropinu Radvilai. Radvilai. Blet, 2000 mokyklos jis neapgausi, ten buvo labai keistai. Keistai, taip man. Būtų laiko, būčiau atsisiuntis 12:9 buvo. Ai, 11:10. Ne, 12:9. Našiai. Nafig, ne. Skaičiuoti mokėt, nafig. Konektorius? Skvernelio pizdano. Nu, nafig bandom, nafig. Nafik į A ar į B? Į B, nafig. Radvilų granatą. Sėdis. Nu tu jokauji, blėt, kurva nahui! Vienas iš A. Ša, Egipto. Kur buvo? A. Mide buvo. Taigi tu žiūrėsim, blėt. Aš jam vėl priejau, blėt, nauskaupo, bim, nafik ir tuščia, nafik, blėt. Šitam game kažkur 7 šūviai buvo, nafik, nauskaupo. Feikina. Na taip, nafik. Jei pratęsimo, tai gal nebežaidžia? Ai, yra dar laiko biškai.
tiktais, blėt. Pamūvinsi, tai nežinau, Auri, blėt. Nuo šiol pitakas, na. Pitakėlis, jeigu norit su žvaigždėm, tokiom kaip Mindė. Nafik. Tautvidas, nafik. Šauktukas Mindė. Klaipeckas, nafik. Turit mokėt pitaką, nafik, ir nieko nebus, blėt. Kažkaip, nafik, mū pinigus, nafik, tai reikia daryt, blėt, nafik. Žiūrėk, koks sužymas dabar. Блядь. Švernas konika. Nafik. Pušina konika. Daužyk Radvilai, daužyk COVID! Radvilai. Prastas, nafik, streameris irgi, nafik. Prastas žvaigždės, nafik. Bomba, bomba, bomba. Vėlia. Apačioje ar midai, na į viršų Viršuj. buvo? Aš galvojau, apačioje kur? Kairėk. Yra mida. Kažkieno neįsipildęs noras. Monikutė, tu žinai, kas jis esi? O, jau vaisių duoda. 12. Atsarginis jau pitakėlį žvaigždėm įmetė, nafik. Va čia yra, blėt, maladėts, nafik, žmogus, nafik. Jis su autobusu, bim, nafik, nepadarytų, nafik, į namą, nafik. Atsarginiai, pak, ir bana. Monikutė rašo, galvoju, ir aš žvaigždė, bet turbūt nukritusi, kažkieno neįsipildęs noras. Mindė, blėt, nu susitvarkykit jūs tas Ne, tikrai, santykius, nu, blėt, man zaibala jau čia kur. Monika, prašau, atrašyk man, negirdi mane. Tu ne. Jau čia nafik tikrai, na. Užpušino du midė. Gal jie bandom išeiti. Blet, ir taip nepataikė. Gronkelės. Ką darytum, jei gautum tokį vaizdo įrašą? Nori Pisam ją, važiuoti pisam 10 ją minučių, kad susitiktum su vyresnio amžiaus moterimis, kurios Bet nori jau sekso, grįžo, ne? paklausk Du adreso maksimum, ir eik pusę. dulkintis. Blėt, eik dulkintis. Kurva, Heaven yra po dešinį pusį. Auris visai Visai tau šilaro. Visai nenormalus, what the fuck, čia dvacokas? Iš kur man nušovė? Už jo buvo čiuvas. Nerodė man čia jokio čiuvo, blėt. Tas pritūpęs, na. Pocket lossai, blėt, rodo nulį ir vis tiek lagina, blėt. Nafik. Nafik, blėt. Auri? Ai, 10 visai nenormalus. Pakarba Auri, nahui. Pastačiau už Navį, turi imti, nieko nežinau, 1.6? Kofas buvo? Davai čia patriukšmavim. Nu kurva per dūmus išlindo, eikta. Yra čia iš karto pakėrė į pusį. Dabar galiu iš tikrųjų klausyti, iš kur man nušovė, blė, man vėl nieko nerodė. Išlindo prieš mane kur. Aik, tik tai aišku, aš kaltas, jo kaip ir Radvilui mes ant jo bombų užšokam, jo. Mes sėdim, blėt, laukiam, kur jis meta ir bėgam tada nahui ten. Kad galėtum disprotą paskui, nu. Gal mida išbėgam? Davai, na. Už antaną. Zaibystas gabalas šiaip. O, Radvilo gronkės prasideda jau. Blet, aš... Išadam. Ai, ne, sudegiau. Bet turėjo abud. Čia liktais nušoviau šitą. Nu. Top sporte 600 eurų buvau įpysęs.
Aš Radvilą nušoviau. Ačiū Dievui, blit, pagaliau, nahui. O tai vien bim, nafik, blit. Bim, nafik iš galo. Nafik. Mindė? Nelabai turiu, va, likutis, reikia į tą pačią. Septynios minutės. Tempsim dar vieną pratesimą, bli. Ne, nebus. Baira. Grafrė, va, pat. Tai kaip konikiai? Of course, nu. Of course. Tu kai jis manęs net nematė? Eik to, na. Čia kuru. Skvernelį? Pistėts, blėt. Aš jau nematau, jis mane Ateina. O 10. Nemačiau. Jis specialiai, kad žiūrėt. Gediminas klausia, ar jam vienam lagina. Lagina streamas, vaikinukai. Po tokio grausti tikrai. Kažkiek lagina. Antaną. Davai tu mane grūstos dainos, blėt. Nes aš galiu paskui pradainuot savaitę, na. Taip. Kas pastreamins? Narvydas. O, lagins. per DC? Kas čia spaudinėjasi, blėt? O per DC tau pastreamins Monikutę? Permeskit, ar jau nedraugai. Nu tai Mindė, užsimk savo antrąją pusę, blėt. Aš ne, tokios galios neturiu. Aš padarysiu, tau galę galėsi kiloti. Ne. Galios man reikia. Šiaip man reikėtų, žinok, balzamo kiaušiniams, Monikutė. Tikrai. Nupirksi? Sveikas, Arka. Daro. Kurva vietoj 5-10 sumokėjau ir nepermeta. Ai. Gerą vakarą. Aš esu pikta. Oi, pizė, kokia čia mažutė veda šiandieną. Ir matosi, kokia rurytė bus ją, blėt. Parados ant mano bibados davai, nahui. Ir vakar tą patį vedė. Rimtai? Jo. Subinė geruliu, blėt. Jau viskas. Kamera į šoną. A grand final pack and a punch at the very minimum. Gentlemen, we are Ir about to bičiai jump šneka, into the na. server, so let's just go ahead and start putting our money where our mouth is, Jacob. What's going to happen today? I mean, Navi are the favorites, and I think there's only Melionai, jo, melionai kaip melionai, blėt. Išimčiau netgi sėklas su burna. Žvengiai iš mano barį, matėt? Ai, pala. Tai gerai, Kasperskis parašė, Čilka Mara patikrinai, nes Kasperskis vakar suklydo. Prisegu pranešimą. Tai yra Inferno. Jų pikas Dastas.
All I'm saying is Navi. I lost to the Mosquitoes Das this tas night, Navi. and I think Mouse Miražas Navi jų. are the favorites, but Mouse with Tai the minimum mes maybe they matom got a chance. I Inferno, don't think Dustą I've ir ever heard Miražą. the Mosquito analogy quite like that, Yank. Paskui jeigu kai Ancientas yra ant galo. Of course, blėt, niukas į banas. Jeigu iki niuko nueisim, prabisim. Čia 100%, blėt. Čatas nežinot, kada finalas? Kada finalas? Kas lošia? Kada, blėt, finalas, na, klausiu jūs. Kada prasideda? Finalas, blėt, kada? In the past couple of months, they won't make the same mistake, Trace. I think this is where Mouse finally ascends and lifts the trophy at the big arena event. Ooh, okay. Well, gentlemen, thank you so much for that. Yesterday was a game of cat and mouse. Today, Navi attempt to start their campaign of owning the rest of 2024. Today will be a fight, or perhaps a hunt for the mid-October. Let's go ahead and get it right over to our commentators. Just think going, Moses. Katras ten sakė, kad čia mausai paims, blėt, pydaras. Kažkuris iš šitų, blėt, komentatorių. Kas palibom visas, blėt? Žvairys? Palibom žvairys, kas daugiau, blėt. Komentatoriai, nežinot, kada finalas, na. Mindė? Davai, mindė. Tu man duok prieigą, kad aš galėčiau ateiti šitą kanalą pati. 10 eurų. Pardavinėjau 10 eurų. Po 10 eurų šit. Ai, tai aš jau sumokėjau, tik ir prieigų man. Ne, tu sumokėjai už šiandienos vakarą smagų su žvaigždėmis. Nepys proto čia, blėt. Su žvaigždėm sakai pitakus, ar desertai. Furijos darova. Zdarova, Laurinai. Evaldai, sveikas, padarom. Ko toks agresyvus? Čia Red Bullis turbūt veikia. Ne, Monikutė, jeigu iš tikrųjų, tai Tautvydas dalina šitos dalykus, aš net nemoku, tai nežinau. O Tautvydas yra geras draugas Mindės, tai jeigu tu ten kažkaip per tą širdutę prisikapstysi. Kas tai per machinacijos? Šitas kanalas mūsų visų. Laikus žiūrėkit. Ne, mano. Laikas kem 5, kem 4, kem 3, kem 2. Kem 1, kem turbūt, tram 9, turbūt, tram 8, turbūt, tram 7, tram 6, tram 5, tram 4, tram 3, tram 2, blė. Gerai. Daksteris, darova. Sveikas, Inėrai. JD, darova. Visiems gero žiūrėjimo, tikėkime, Navi laimės. Ir tikėkime, kitam finale aš jau būsiu su Navi Maikutė. Davai, džielai, davai. Ai. Gerai, panašu, kad zašlyna. Pala, ko mes ten nekenčiam labiausiai? Laikas padėtas, stebim. Padėkit laikiuką jo, jeigu negaila. O jeigu gaila, tai eikit... O, bitas. O, gerai. Gerai. Davai, dviese dar užeina, dar ištrina. Gerai, Imas. Blėt. Kurva. Prapisim pirmą, na. O kaip kitaip, nahui? Garso jums užtenka? Chats. And we got to see Miles play Inferno against the side of Fury. The game plan in Inferno, Neužtenka? and the game plan in Inferno was exertion, works banana. Bet aš tada garsiau rėkiu, suprantat, jūs šitą ar ne? O jums dabar tyla? Garsas. Ne, čia tik mano. Tai aš biškį pasėdžiu tada. The work that exertion did over in Banana, said he was having one of those games where we know he can just win us rounds and be a huge force, but he's credited the calling and the T side specifically on Inferno in that series, what allowed them to calm down
Nu, blėt. Aš neįsivaizduoju, kaip mes vakar čia išėjom. Mat kažkokie stebuklai. Labas, gretukai. Vakar tai ten kryzdi buvo, blėt. Eina, nahui, blėt. Žiūrėjai ar geriai? Žiūrėjau gerdamas. Mieste sėdėjau karačią, per ragelį žiūrėjau Navi, blėt. Of course. Ir kažkas žinojo mieste, kur esi, blėt. Of course. Of the Maus staff to improve his in-game leading, his presence as a leader within these teams during big games. Bad call, Alexi, bad call, nahui. 3 AB? Ja. Oik tu nahui. Oik tu nahui. What the fuck? We know these second round forces can prove an issue. We've seen Maus win a couple of these themselves yesterday Gandonas nahui. but they're not going to be slipping on the banana peel that Navi lay out. It is a second round in a row here. Panašu, kad šiandien vėl turėsim, blėt, visą laiką atsilikinėti. Nafik, blėt. A decent start here from Maus already. I mean, this is a team that really have taken a big step at this event. A team that have in their own words, in that interview you mentioned, they are no longer going to use the excuse of going missing on the Dabar Vojcekų komentaras. Šiaip Vojcekų tavo balsas labai patinka, tu dažniau žiūrėjai. their goals when it comes to these stage games. And we've seen them break through phase. We've seen them come back after slow starts on the stage game, and for the first time they've won 2 games at the IEM playoffs. Yeah, it's been the first time they've been able to win 2 consecutively in any playoffs this year as well. So yeah, that kind of excuse, which I don't think they ever used it as an excuse. It was just a very noticeable outside trend of watching them in group stages versus the big stage. But obviously now with this kind of success, Nu, ką nežinai vyrų, blėt, jie visą laiką neparodo, kad įsimylėjo. That's not something they can lean on anymore as any kind of a crutch, and I don't think they want to. They've come into this event and these Gerai, playoffs being 2-0 very calm and very confident amongst each other. A 2-0 start. And things looking good in the early going for these grand finals for Maus. Tikrai, kad normaliai, aš tai nesistebiu This čia. week for Alexi Beer, as they call him, Biscella. He's been really loving the fan support that he's been getting here in Brazil. Would love to finally win an IEM trophy. 0-6 on that right now. We talk about their 6 finals in a row. There's not a whole lot of 6s that Alexi's going to be too happy about when it comes to those IEM grand finals. I mean, look, you mentioned it as well. You called them the best team in the world and the most dominant team we've had in 2024. They've won the major. They've gone on this incredible streak of reaching the finals. They've won 3. They've lost 4 finals so far in 2024. It's been a wonderful year for them. No other team can match those kinds of accolades of what they've been able to achieve. And I think the wonderful thing about it for Navi is just after they won the major, Nu, tas, kai dramblys nulipo, tai tikrai girdėjau. you know, any kind of due. And, you know, myself included, of just saying this is not replicable. Look at how they won this major. Individual Oi, stats bitas were very, gražiai very low. It luktelėjo. didn't look clean the whole way through. Pro But they langelį. always kept a calm hand and always said, you know what, it's a roadmap. It's a process and we're going to No, get there. Alexi. Well, now in the second half of the year, they've gotten there. And this Navi team is looking very, very strong, very scary. Not a whole lot of weak points to exploit. JL, a weak point in this Kurva. round, getting cleared by Shuai's Mac 10. They line No, up no, for no, this no, for no, that. давай, Имай! A little bit of damage done for him. Onto towards, he nearly takes him down. That would have been a way back in. Bomb plant still hasn't been confirmed yet, and Imma still having a look here. He denies that bomb plant through the smoke. Torsey gone, and now a problem. Шалдик так, стреляй! Вот так! Вот Nice! так! Экономини, Mouse бля! gets shocked. Good job collapsing, and that goes back. Tik tai This Simas team is įdomus, so bin good at nafig, finding blėt, jokia solutions puska in the nafig. mid-round. B-bomb site lost. You're on a low buy. You still managed to do enough damage to make the retake possible. And for how good Jimmy's been in the clutches, Bit doesn't give him any Žiūrėk. time to settle into this one. Tiesiai, tiesiai, džiuvo. Pouncing on the follow-up contact and making sure Navi close it out. Didn't have a big FAMAS round popping off on the bingo card for this grand final, but Imma... Nu davai, vyručiai, davai, bля! Navi not expected to win that round, but they collect it on the board. Everybody onto the rifles now on both sides. Maus will continue to purchase. I'm so intrigued as to how this Gerai, fight is going to go down between JL 2-1 liko tam, čiūju. throughout this game. Exertion loses his health at the beginning of this round. He's down to 21. That's going to be a fun head-to-head on this part of the map, especially because you know Maus is going to want to see if they can establish that kind of success from Exertion, just like they did against Furia. Able to get opening kills, able to pressure the bomb site so early in rounds.
And JL's a big piece for Navi that can put a stop to it. Pakol kas 0-3. 0-3 valdai The Navi. initial space they want in Banana, but look at the A presence. Yumpad in the apartments, brawling, clearing down Boiler. Got space now with Mouse and 55 seconds remaining in this round for the T side. Šypsu norėčiau, aš turiu net 2 pakelius ir tu paragauji, žinok, tavo dėdė, jeigu tau padeda. We're near top Banana, they're just sitting back, spawning from CT spawn. They're really content at this point to just hold on to utility. They're like, okay, Mouse isn't really doing anything. They're not being aggressors, so we're happy to keep this smoke. If you look over at the defenders here at this B-bomb site for Navi, 30 sekundžių. Alexi's got a Molotov. When this hit comes in on the smoke fade, as soon as utility flies over, Alexi's already got the Molotov plan to drop in their pathing. And Alexi moving into the site really strengthens this Ujena. JL in dark. Alexi B at first oranges, and here comes this final attack. 15 seconds. Mouse moving through. Shue at the front. Will he clear? Nematė, gerai, Alexi, blėt. Alexi B getting a double. Ai, They finally ascend above his head, but with 5 seconds, JL-as they ir have to nepažiūrėjo start viršaus, planting turbūt right now, pizdi gal. and they've just got enough time to get that bomb down. Oi, Shot to the gerai. smoke. It's all on Torzi, and he has been their best performing player. Torzas su At one shot 20, this davai. playoffs. Now he's looking to get a Jokių čia 1v3 stebuklų, going. jokių klipinimų, jokių tiktokų, na, užėnat, nuimat, blėt. Va taip. Nereikia jokių highlightų, blėt, 1-3, blėt. Sveikas, remontai. Aš noriu tokius kepurės. Su ledu. Būtų parašyta, eikit jūs visi nakui ir vaikščiačiau. Iki pirmo posūkio mieste, blėt. Garuojam.lt, hakelis 10. Pažiūrėkit, kas nors, kur nors, kokiam AliExpress'e, kiek kainuoja kepurės su ledu einančiu. Sveikas, Kutvilas. You know they're capable of being deadly in scenarios like this, but is likely Navi head into the lead. Amazonui 3-7 eurai. Vaik tu nahui, blėt. Jamų lygiai tokia pati kaip pas tą bachūrą 13 eurų. Bet viens prie vieno taip pat atrodo, kur... 13 eurų? O kas jam patarkė dedas ir kaip ten? Taip, lai žiūriu. Now they do have, as we know, they have Zipix on the roster, obviously a huge major winner with the old Astralis, greatest team of all time, one of the best clutch players we've had. Ai, bet ten, bet 20 neapsipirksi, vis tiek kažkokį gaidį dar reikės pirkti. Able to get some work done throughout the night so that when Cyclone and the boys wake up, they've got notes to look at and review. Nice. Ai, viduje baterija pakraunama. A, per USB, nu tai labai gerai. Jo, tipo, prijungi pakrauni kepurę. Numesk man, aš nusipirksiu. Vėliau. Reikės paimti ką, ant streamo būsiu parašęs laiką paspaudė, visi laiką spauskit ir vaikštą. O kaip žinutę tą parašyti per appsą? Labas, Sintaksai. Per telefono programėlį yra. Va taip nahui bitas. Oi, nuo AliExpress irgi yra tas pats 12. Galvoju, AliExpress pigiau būna dažniausiai. Bet AliExpress'e gali vieną kepurę nusipirkti, o temu reikės dar už 8 eurus. Dar 8 eurus išmes, nes ten prekių vis tiek užsisakysiu kokį gaidį, blėt. Aš prisisakiau tada už 2-8 eurus, po eurą, po 2, po 3, po 4 prekių ir tik gertuvę naudoju. Eik, nahu, Rolanas. Įmečiau lietuvišką, kur greičiau turėtum gauti. Kiek armenai kainuoja Lietuvoje? And Wonderful, I think, is going to be a little bit frustrated missing that. Bля, čia kurva Navi streamai man tik į minusą, nahu. Vakar 2 maikės pirkau, šiam eurų. Šiam 4 eurų. 2-6 eurai programėlė valdomas pakraunamas. Dvigubai pigiau iš temų. A, bet 20 vis tiek mokėsiu. Aš pažiūrėsiu. A team that have openly talked about their struggles in best of fives. They most recently lost one to G2. They got their win. They got their best of 5 win, but it was a pro league, right? It was a studio environment. It was against a team that don't often get to the grand finals in Eternal Fire. It was a very hot Eternal Fire. Bля, 3 eurų už kepurės ledinę kažkokią debilišką gailą. Aš geriau palauksiu. Yeah, they gave Navi a real test across that whole series, but
Juste mus pasubscribino, visi čiate rašykit sveika atvykus Juste. Ačiū, kad pasubscribinai. Chatas visi pasisveikinkit su Juste. See the intensity of some of the emotions already on display. A couple of rounds into the game, JL's already hitting the desk. Navi did have a few moments where maybe... O jos pavardė buvo iš L raidės, jinai JL'as? Listening to a lot of the comms and maybe some of that rough travel schedule getting to them. It's been fun and Mus JL'as užsimaskavęs pasubino. I feel like Navi throughout this event, they've had the opposition that they faced to get to these grand finals, but it also feels like there is an extra element of playing against themselves and their own mentality and their own exhaustion. Eik tu nahur rūkyklą baigėsi, Very cool to see a team try to work through that and how obvious it is when we hear the comms and then also have success. Čia dėl pirmos vietos jo. O koks prizas? Ai, 100 kai man atrodo iš pirmo vietos. 100 gabalų pirmo vietą. Jau pripratę po lemą, blėt, laiminėt. 100 kai visai mažai atrodo. Kurva. Sveikas, toksikai. He's very comfortable in trying to work this B-bomb site. Bit of a gap there on the side of the smoke, but it will expand. Iš dropo gavau keisą už 100 eurų, Šarai, maladėt. Inferno and his play in Banana is obviously the kill is wonderful. It's an opening provided, but the pressure that he applies onto that B bomb site, forcing the early smoke out of Alexi B, making the B bomb site an option for Mouse later in the round when they realize there's not enough utility to stall this all the way down to the clock. And Mouse did this exact same thing against Fury. We got that opening kill. We forced out an early piece of utility. Let's just group up and abuse this. Let's hit it because he's going to want to hang on to this smoke a little bit longer. They have the opening they need. Per pandą nematau GL skorą, blėt. Nu tada bepo nematys. Opa, Alexis! Bele. Gets taken out by Shuai. Swift response from the in-game leader on the other side, and unless a kill comes through that smoke, it's save time for Navi. Yeah, they've already got the benefit of that smoke kill and smoke spam doing damage 2 times in this half. Not going to happen for a third quite yet. But just a nice, easy read and call from Mouse. Neištrinu, Artūrai, o memberiai tik tais mato streamus. Ir tai vakarykštį palikau. Exertion got a wide angle on him before he was prepared. Memberiai, kas memberiai kanalo, tie mato visus streamus. Gerai, ką aš norėjau padaryti? Ai, pandą patraukti. As they bait the low HP Exertion on the entrance into the B bomb site. 4th round as Mouse take a lead. These best of 5s can become marathons. This is the Mouse pick of Inferno up first. Now, next is Dust 2, Navi's decision to go that. Yeah, I mean, you touched on it. You want to talk about best of 5s or Navi? Listen to this as we take this time out. Ką reiškia memberiai? Nu, į kanalo, kaip čia dar pavadinti, kaip lietuviškai? Nariai yra kur į mėnesį, matai, 6 CM pas visus parašyta, va, pas Šeinį, Senį, 7 CM. Čia yra Senis jau į 2 mėnesį, kai remia ten 2 eurais. Neatsimenu Šeinį kiek, bet 2 eurai minimum. Yra, kurie į mėnesį 20 eurų, tai yra Lygijus ir Bladiatorius. Nežinau, ar Bladiatorius jau atsisakė. Gal pafleksino ir atsisakė tą pačią. We just keep moving the goalposts on him. After the major, it was like, all right, replicate it. I dare you. You have to have a new goal, Jason, right? That has to be something to keep working to. Setting goals is an important thing. So Navi decided to go with 2 MP9s on JL and Alexi. That allows them to pick up plenty of utility as those weapons are dropped over from teammates. See what this AWP of Wonderful can do on the CT side. Torzio will have his on T side, Inferno. 4-man start at the B bomb site, so they want to throw a different look at Exertion if he was able to get aggressive, is having more utility. Players rotating back now. Mouse is picking up the pace. They're going through it. They're going long side. Wonderful's off. Ready to go. Bit slow. Blet, man dabar biški persijungs laikas krauna. Viens sutik... Vilma, tai dėkui su... Imma will finish him off and the round's done. Mel's acceleration ends up at a quick finish. JL's 1-6, nu. Finish and a convincing finish as well. Labas, Adel. We just touched on him having financial issues. Having 4 players survive was absolutely beautiful. JL's all the way back by T-spawn right now. Looking for a way to flank and shrink the map and find this last AWP in the hands of Torji. He's just going to try and save it for 54 seconds.
MVP sunkiai. Tai kad Wanderlėjus vakar ištraukė, man atrodo, mus, ne? I like the attempt from Mouse, though. Throwing a different timing into it, trying to get up mid very, very quickly, trying to hit that wrap side as the rotation back from the B bomb site is hitting, and those defenders might not quite yet be prepared for the speed that they got up middle. But well handled from Navi. Wonderful with his double kill. Semke kitoj pusėje tada pyksta, kad akis vairuoja, mane pripratę kairiai matyti, tai neperkeliu. Really lackluster performance at that event. They started going out in group stages instead of always being the team that were unbeatable in them. And we started to wonder, is this Mouse team starting to see a downward trend? I think that komandai sekasi, kad pohui man tas 1-6, blėt. The opening loss against Furia. Komandai normaliai yra, blėt, jeigu mes ten prapisinėjom 0-9 ir Dželas 1-6, tada skauda. Now in the playoffs that they've been able to come back. Zoltanas atėjo, labas vakaras, senas iškrypėlį ir žiūrovai. Labas, Zoltanai, atleidai jau man. Ačiū Van Atila. Who's subscriber? Final against Navi in a best of 5. This could be graduation day. Yeah, they had to cop some of that when they were standing out on the stage earlier. Kodėl Dželas Lietuvos vėliavas nepasikabinės? Yeah, because you beat the hometown. You spanked the hometown team quite the way Mouse did, and yeah, you're going to catch some boos. It's all tied up at 4. Of course, he does keep the AWP, so we'll have that to play with. 4 AKs around it, and Vic getting into the apartments. Now, the bedroom is heating up, and he's... kurva! Because Impact was already up those stairs, so bit down, first opening kill for Mouse. Almost had that timing. Might have spent a little extra second trying to chuck a grenade out to do a little bit more damage, and he'll be frustrated with that because it gave Impact the opportunity to eliminate him. No one's inside the A bomb site. Kaip tai nieks nesideda, Wanderlėjus visada pasikabinė, zon. It's wonderful with the op. Are they going to peek before the smoke? Flash comes out. Gets off the angle, gets back to safety. Kieno mapas viskas parašyta prikabintoj žinutėj. Visi mapai ir skliaustelėse komandos pirma raidė. Kieno pikas? Eventually Impact comes out, and Alexi B, his fellow Finn, inside of the bomb site, looking to be the nuisance for this Mouse attack. He's under pressure, but he's buying time for his squad, and a second kill earned by Alexi B. No one's seen that coming. It's been a slow start to Inferno for JL, but has he got it in him? Goes through the smoke, Roland's ready for that play, and Mouse... Clever little trick from Mouse with that smoke up on the balcony. Jimfat able to slide out the edge of it and take an angle. Wonderful's expecting the next fight to come down low in lane as they cross past the default box. And that angle from Jimfat takes him out. That's the support of Alexi that's meant to take attention away. Nu, kad Navi dastai irgi man užstrigo. On this T side, they want to attack wrap side. That's 2 rounds in a row. The fast-paced one this here, sending Gedriukas ten, Gedriukas Mario. To handle it admirably. Yet the round here. Išvertęs guli. Oh my God, it's going to Eik tu nahui. Dželo ranką matė. There's nothing he can do about this. Roland just keeps rolling. And that's the round. Mauser into B. Navi don't have anything to work with. There's no money left, so they're going to save those 3 weapons over on the A bomb site. And if you're Impact, maybe you start to smell that blood in the water. Maybe you want to take some of these weapons away from Navi. Yeah, might be time to pick it up a little bit. He's waiting for his teammates to make the decision. Iki šiol galvoju, Gretukas vis dar kankinasi galvoju. Nobody from Navi is able to push down and take over these apartments that he's in. Make the hunt a little bit easier if you want to go for it. And it doesn't look like Mouse is too motivated. Their money isn't exactly flowing at Jeigu norit sužinot, kas buvo tarp manęs ir Zoltano, tai aš galiu paaiškinti. Hang around just in case an opportunity presents itself. Going to force the issue. I think it's cool the game plan you're talking about. We're seeing Mouse maybe focus a little bit more on long side, wrap side. Norit ar ne? In the previous game of Inferno we got to see against Vitality, it was a little bit more focused around Banana, the game plan. Exertion takes the initial attention, Impact cuts rotations and pressures on the lurk. It's been a little bit of a different plan today. Two difficulties that Navi is going to have to face. Kitas nesiraut. One of them obviously is the struggles of JL to open Inferno. Oh! That's disappointing. Well, it's not blue. It's better than nothing. But it is a UMP. Obviously, the struggles of JL to start Inferno means, you know, maybe he loses some confidence. Maybe his aim doesn't feel sharp, so he wants to play different style, take different angles. But that kind of mismatch there with Exertion, who started out very, very well, užpavydėjo, kad visas mergos šete man mėgsta ir myli.
O, bit. Jis užpavydėjo, kad visas mergas į mane dėmesį kreipia, ne į jį. Ir tada jam atsibodo matyti šitą. Aik tu nahui. Gerai. Aik tu nahui. Tai dar niekas nepasikeitė. That shall make this difference. Now the AK of Bit, it can step up. He can be the difference in this round, and he has to be for Navi. This is the only weapon we're talking about. Давай, битай! Du prieš vieną! Saugok, blėt! This could be a nightmare for Malz. This would be 2 rounds. I don't know if I want to call this a low buy, but obviously a couple players with just pistols and no armor in this. They dropped one earlier to a low buy as well in round 3. So Bit and Alexi starting to put things together. And Bit with his low HP. Oh, they might have think. Oh, wow. They might think he's going to be. Well, if Alexi continues on calls, he's going to find a free kill on Torji. Patikrinkite apps. Realize as Torji O, gretukai su 7 seme. Bataip! Ir gretukas maladės pasiaugino savo pimpalą, gali Tadui dabar parodyti. Really nice nade. How is Yimfat supposed to handle that damn thing? Yeah, Bit puts together a very nice round overall, saving the day for Navi, putting him up to 5. And on the verge of tying things up into halftime, this round 12 is going to have a full buy from both teams. Ops on Wonderful and Torji. 6-5. Gaunam kol kas. A tai Inferno tikrai terų mepas? Blet, visą laiką galvojau City. There's no peek. Shua is taking damage. Ai, gavo. Important trade from Exertion. JL to fall after one. Cergi, vyručina. Alexis ten. Down at the perfect time. The flash comes through though, and Exertion is released into the open. The rotation is now arriving of that extra Navi player, but Imma's about to get smoked out. So it does leave. Oh, nice. At the mercy of the flash thrown in by Imma, and it works out perfectly because Exertion blinded, kill for Alexi, and O, man patinka ta taktika. Primėtyta buvo bazė. Atsimena, Dastą darė prieš mus. G2. Primėto granatų ir molių bazį. 3 prieš 3. Nahui, blėt. Iš kur Torzis dar kad primė? Ai, vengras gaidys jėbanas. Eik pačiul putinukų į bibuką, blėt, po žaidimo nepamiršk. Torzi close. Shot chimed in. It's down and just Wonderful, and with that AWP in hand, he will try to win this 1v3. No scope on this half, but he can't do it. And 7-5. Another strong Inferno T-side from Malz, this time in the grand final. Right. Sveikas, mane. O, voras, darau. Ką darom? 1, 2, 3. Už Navi, nahui. Monisi. Duchas, ble. Ką ten turi šaudyklę? Nori pasakyti Red Bullio skarbą hujerins į žmogų? Monsterio, ble, ta kura 05, nahui. Выебал. Net 5% laikų nėra, Padėkit laiką, prašau, nu. Taigi man YouTube'as moka paskui, jeigu 100 laikų man 5 eurų ar kiek ten perveda. Grius, baba, grius. Ten rimtai žiūrėk skarbonkiai įkišo man. Tu juokauji.
Dar akmenukų pridėjo. Ai, ten gumį, kažkaip... Šūkių dar. Ai. Maikus. Marškinėliai monsterio tipo? Pisau aš ant tavo monsterio marškinėlių, blė. Ja, marškinėliai. Tu žinai, kiek monsterį man laiko prapisai, nahui. Aš išgerdavau, važiuodavau sodos, statyt, blė, pakeliu išgerdavau monsterį, atvažiuodavau, eidavau po kaldrą pagulėt, blė, nes širdis kalotodavosi. O tokio lygio vaikinukas. Tas 2 mauzų mepas, bet Navis pasirinko, nu įdomi čia. Sveikas, Aivarai. Garuojam. Kiek pas tavę sekundžių rodo? Kem 4, kem 3, kem 2, kem 1, tram 9. Ai, pala, pas mane tiesiogiai nenuspaus, aptuoj pažiūrėsim. Tram 3, tram 2, tram 1. 30, 29, 28, 27, 26, 95, už Vaitkų 24, 23. Oi, kas čia, 22, įsprūdo kažkas. Vaitkų. Šiandien būtinai reikės po 12 pažiūrėti, panagrinėti, kaip ten mūsų rinkimai, blėt. Ar bent vienas pidarastas iš tokių kaip Gražulio, blėt, su Orlausku partija, nachai. Lenkų rinkimų akcija, kurie ne Lenkai, o Rusai pasirodo, blėt. Putino sūnai, blėt. Tomaševskininkai, blėt. Ar... Kokį dar gaidžių? Ar Pinskų, blėt, šeimos projektas, nachui? Gaidiškas. Ar, blėt... Šitas gaidys, kur tik sakiau, pamiršau, nahui, Putino kiaušiniai, blėt. Ar bent vienas 5 procentų? Ne, nieko jie nepririnksiu 5 procentų. Vaitkus gal. Oik tu, nahui. Manis ir jeigu neklystu, su 2 celą. And you know he will. After what Здорово, we've seen Зеню. from JL throughout this year, he's gonna have a map, he's gonna have a moment. It's a matter of time. Už Navi manis rašo ir dvacoka, mani, blėt, atostoginius pavy. Pakarba, nahui, atiduota, blėt. Ačiū, ačiū. Ai, Vaitkus, va. Vaitkus, kurva, prezidento rinkimuose tai nemažai surinko. Vienas liko Eina, nahui, nu, blėt, padėkitgi, kurva, džėlui. O tam akmenuką, nahui. Gerai, 4-2. Jokių čia cirkų, na. Peršoka per kulkas normalu. Iki kelių, iki 3 pergalių į neirai. 5 ryto. Atostoginis įmetė. Mane, pagarbana. Navi with that pistol win though are now just 1 round away from tying up 7-7, teisingai. Nevaldai. Miles decide to go for a force buy into this next, or do they just go for the full eco around these Kevlar that they saved over? I think they'll be buying in. We've seen them at times go for a save in the second round when they lose the pistol, but usually when they have a pretty damn good lead, usually when they have some rounds to play with, they just want to get to the gun round. Here though I think they'll challenge as Navi are going to creep it closer. 6-7. Jeigu būtų su pilnu armoru, tai tik šalmą reikės nusipirkti. Strong start in the first half from 1-4. O, lėkštė kokia. Galėsi, nahui, mišrainė, blė, lietuviška. Slept, nahui, ir jis. Just been a star for the Navi side. Yeah, he's been a beast for them throughout these playoffs for some time now as well. He's really building into his own as an AWPer. Ką darytum, jei gautum tokį vaizdo įrašą? Nori važiuoti 10 minučių, kad Senius, blė! 7 CM, nahui! ir eik dulkintis. Jau dvigubai didesnis nei Real, ne? Tai flexinė. Likes to take some deep peeks down mid. Likes to be really mobile around the map, so when Torji gets the op out, this game is Pagarbėlis, Zeniona. There is that second round buy from Maus, and they manage it well. 1-for-1 in middle to open things up. Long range fights that MP9 for sure. But it's the distraction that allowed his teammates to Nusiemus narystę buvo? Gal 2 eurų kartai neturėjai. Na.
Our thing is the utility. Mouse is really relying on Brolin to be solo at the B bomb site. And there's no one outside of B. So he just smokes it right now. So this A defense is going to feel confident for the next 15 seconds. But they're making an information play. Eik tu nahui! Ir kas daugiau nei kaip vengras Putino bipčiulpys, blėt. Nugalėjo, bet kas, kodėl reikėjo, kad šitas gaidys padaryti? Lack of impact, lack of kills, opportunities in that first half. He comes in with a 4K with a FAMAS. He's loving that one. He's laughing about that. Yeah, beautiful sequence. Gets the trade to start out the round. There's a nice snap over to Boiler. And he takes so much away from Navi. Eik tu nahui, kokie ore, blėt. It's so difficult to deal with in the playoffs so far. There was a moment yesterday where they broke Furia early on Nuke. That was kind of the moment for the rest of the game. It was the Torsi impact recovery, the disadvantageous retake attempt. And that combo, the amount of firepower that they contain is just so scary. And that's something to keep an eye on today in this final versus Navi. I think this is going to be a frustrating, really frustrating map for Navi when you think about the context of what they've had to deal with. Ooh, okay, you've got him pinned down behind the pillar. There it is. Jue makes his run. Ima's going to give it up. But Navi in the first half on defensive side, right? Like, yeah, they had to win like two kind of bringing in some pistols, some safe rifles. But a lot of it is Exertion took control of the bomb site. Oh, he's applied pressure. Oh, we can do nothing. Now Maus have the bomb site. There were a lot of rounds where it probably felt for Navi in the first half like they didn't even really get to play it. Oh, Imas pagavo tą. Молодец. Well, Maus short. Impact's gone and he can get to play around here. Second chance. Yeah, they're coming out balcony. They're applying pressure on the pit and Shui has no teammates because they're all focused on other fights. But Shui has done very well. And it's all sort of falling apart. The Devo and the Tech 9, they combine together, and suddenly a round opens up for Navi. They're in the site, bomb down. Brolin and Exertion having to recover this one. It's going to be tough. Taking back this A bomb site, it's one of the more difficult things to achieve in Counter-Strike. At least they've got a kid on Brolin, they've got some utility. Ой, гаражом! Блядь, бита с гаражей. Exertion no closer to winning this one. Bit is low. He knows the remaining player is up on the balcony, but Exertion's not getting the chances. Needs to get that kid back off his opponent teammate, and they Gerai, blėt, kaip gerai, kad tas išlina. Biškai pasigarsis. Opa, kinai kokie nahui. Džėlas 3-11, nu? Blėt, jeigu laimim, gali ir 0-16 man paibatina. Puts together a complete performance across round 15. Taip, kad aš kol kas nesiparinu, viskas kaip ir gerai. Nuo dabar gali tik būti pliusai iš džėlo. Jeigu laikomės apylygiai be džėlo, tai tu supranti, kas bus, kai džėlas vašavis. This is a chance for Navi to not only tie this game up, but very likely head into the lead if they convert this round victory. He's going to go over towards B, hoping that his scout can make a difference over there. Navi decide to attack. Might take Brolin's flashbang and set Brolin and Exertion up for a push to top Banana. A re-clear in the mid-round. There's the smoke. They're coming through it. Nice shot from JL, blinded. And a 2-for-1 on the aggressive play from Maus, and this scout has no stopping power to hold off any hit. So Navi... Ir vengras, kurva, dumasi nahui tarčioilina, blėt. They have no stopping power, but Torsi will attempt it nonetheless until he's Gerai, iš rūkė vengrų. Vengrų rubliai salga moka, nahui. Gaidžiai, blėt. They should just concede this. Sako, rubliais neima, gi jam taip saibys putinega. Taking control of the economy, so Maus is going to be saving. Might as well use these some way in the next round and see if you can get something. Seivas! 8-8 rezultatas. Ponios ir ponai. Nuo čia tik geryn viskas. Paimam Inferno, Dastę galėsime ramiau savo žiūrėti, ten pamėginti kažkokius trikšotus, žinai.
Navi, right for the taking is what... Biški dėl social medijos pažais, žinai, kažkokiu trišiam, kažkokiu, žinai. A lot of ways like very similar teams play strong, fundamental, team-based counter-strike. No crazy individual player that's going to pop off and just start doing his own thing and his amazing stuff and needs that crazy amount of space. Pantalaškės tie patys vakarykščiai. Navi's coming to the close of this massive grind of events that they've been on. JL's talked about it a number of times throughout the Rio event. We're exhausted. Maybe we're getting sick of each other. It's been a long time on the road at events, a lot of grand finals. Maus, on the other hand, are coming off a disappointing stretch in their season, revamping the playbook and building up into something that's looking really cool. Yeah, got that hunger to get into these finals and challenge for the trophies. JL up through banana. Oh, papa! Shoot for JL. Блять, bet Vengras įma pagavo, nu tu kurva. Not really getting out of hand just yet for Navi, but if Torsi can land another one, that would be the bomb. He's doing pretty decent work in terms of landing a shot, but pabudo, no, gal pabudo, blять. 6-13. Just to confirm the safety. They'll be happy to take these engagements. Alexis dabar nusiima vieną tikrai, žiūrėk. Šitą brolį, nahu. O čia Suomis turbūt iš plaukų. Va taip, Suomi, nahu. Navi's gonna take the lead. Expected result in this round, of course, given the fact that Maus just had no superior weapons to work with. They're going to find themselves into the lead. Jau medžioja, nahu, Valerai patinka, kad Putinas, blėt, šitam gaidžiui įkišęs. Back in the driver's seat. That's a lot of shots. O tu nebandai komentatoriaus darbo ieškoti? Ne, nes nėra tokios televizijos, kuri leistų tiek nafik keiksmų, nafik, blėt, autobusas, nafik į sieną, bum, nafik. Kokia, tu nori, kad aš per TV3, blėt, komentuočiau Žalgirį, blėt. Ir štai bėga Aleksandras Švedas, kad jam BBC šikna įlystų žiūrovo, blėt. Kokia televizija taip galės? I want us to pressure constantly with utility, pressuring, pushing, reaggressing, all the time talking and having plans. They're going to be so afraid. Shuhei just calmly getting the philosophy that he wants his team to play with. Disruptive with utility, aggressive. Aš gal ryčio Višniausko dar numerį turiu, galiu brūkščel, kad įdomiau žiūrėti pasikeikti. Ką darytum, jei gautum tokį vaizdo įrašą? Nori važiuoti 10 minučių, kad susitiktum su vyresnio amžiaus moterimis, kurios nori tik sekso, paklausk adreso ir eik dulkintis. Vaik tu nahu, blė. Manis, kurva, visai nenormalus, čia visai nenormalus yra 10 eurų. Į mėnesį? Aš nepamenu, ko šiam pridirbęs, blė. Both teams have had obviously no success here for Navi. Maus as well. He's shut down by Wonderful. Jo, manim, tu legenda nahui. Is this it? Kad būna. Eik, tu nahu net skrandį, kažkas paskaudo, gal žemaičių blyną apverčiau šraukdamas, blė. Tai sukurk savo televiziją. Toksikai, o tai kas yra YouTube kanalas? Ne televizija savo. Sukūriau, va, tu žiūri dabar. Ne per teliką žiūri? Per teliką ir ant garso paleidęs. Kad tavo kaimynai paklausytų irgi. Into the later stages of this opening map. Still pretty tepid. It feels like you're just feeling Toksikas jau už pulto griebė, blė, tikrai. Tik pamatė, kad įsižiau, jau kur pultas, blė. All the way through, no crazy runs from either one side. Just back and forth the whole way through. Timeout comes to a close, round 19 set to begin. Ne tik jo jau ir mano girdėjo. Never cleared by Alexi, he was going for pacing. 9-9. And JL not enough space to work with in the post plant to build into any kind of a clutch. Barakė nėra telika, okei. Kelintas mepas? Mepas viršuje, viskas surašyta, kieno pikai, viską. Tai mepas yra pats pirmasis. O rezultatas 9-9 viršų yra rašomas.
Aš dabar suprantu, kodėl jūs ateinat pas mane žiūrėti, o ne į transliaciją. Jų tiesiai. Nes ten nesupras nieko, blėt. Nei rezo nemato, kur šitas, blėt. O mapą irgi parašyti. Ai va, pick by mouse. Bet nėra artimus. Ar laiką padėt, kad klausinėt? Maladėci nėrai, davai, kaulink laikus, ble. Nes čia, ble, kol nepaprašai, tai na. Opa, Aleksis pagavo. Ai. Oi, gražu, nahu, įmas, blėt, užtikrinti. Nu, davai, Xiaomi šitą, blėt, atpiskit dar ir balis baigtas. But it's going to be so tough. You got a player in the apartments you got to worry about. Išgavo Aleksiukas, bro. And immediately out of the timeout into a round victory. Navi with 10, the first team to reach double figures, and that throws Mouse's money into question. Supratau, Onlibasai, man tiesiog reikėjo pratęsti stumimą ant įsivaizduojamų žmonių. Tai aš supratau, kad tu, jeigu mapų klausai. And Navi put together a huge round. Mouse don't have the money to invest. They have cash, but they don't want to put it all into this round. They want to wait for the next one, and that'll be the timing where Torji can bring out the op, and we'll see if fortunes change. Man patinka tavo komentavimas. Kaip gali patikti, aš kur vien staugiu, vien neapykantą, ble. Tai jūs irgi tokie pikti, na? Mouse's map pick. All the hype and excitement from Nals about how good their T-sides on Inferno have been. It's Navi's. That is the exclamation point in this map thus far. Galva užžiūrėtis. O kurva, kaip nelaiko. 5-2 in this second half since we switched over, and not looking like they're going to slow down. Another one from JL. Obviously no expected resistance from Mouse in this round, but they have to win in regulation now. Ką, panašu, kad be bandysim užeit. O ba tik tais vienas gaidys ir kuris toj gaus pajibalų, blėt. Va, žiūrėk, Aleksis, nahu. Šie kurva ir antro vos per smauką, blėt. Aleksis 16 bitų įsijungia. 2000 žmonės supras referenciją. Nes anksčiau legalus šitai būdavo, blėt. Nu, settingsuose, nahu, 16 bit nustatai, blėt, ir per smauko viską matai. Ištrynė, blėt. Sveikas, Elygiu. O, Elyga irgi su 7 somais. I mean, it reminds me of this game versus Vitality, where they had such a strong T side, but their CT side fell apart. They had a 10-2 scoreline, and there was a comeback coming through. Yimpat had to win every round that they needed. A ką tu Elyga pažiūri, Navi? Su mumis ar nelabai? Pasveikini ir pabėgi? Gal pabiški? Ką ten šiandien, blėt, numetęs į Discordą, That's the question, was that game against Vitality a sign of a trend that's building up, or was it just an off game? And obviously here you look at this in the grand final, as you mentioned, yeah, starting to feel like it's... Tu parodyk savo nedėkingiam žiūrovam, kaip tave įvertina. Nusiunčiau draugelių į linką dėl JL stream. Tai va ką atrašė. BBD geriausias streameris. Let's go, šeini, draugelį, nahui. Ką tavo nikas reiškia? No, Hachalis. Opa! Kurva! De kurva! Sveikas, Altau. Davai, įmai, davai, blėt. Jumpshotą nuėmė. Jumpshot. Towards the B-bomb site. I think that second timeout from Blade was to tell Ema and Bit, like, guys, get active on the other side.
žiūri, darau, darau. O yra dabar klausiu tų, kurie žiūri, bet subscribe nespaudė. Yra iš 101 toks, pavadinkim, fainuolis, blėt. Kol kas fainuolis. Tai negalės parašyti čia atagi. Nu tai yra Zoltonas sakė. Ne, jūs į čia negalėtumėt parašyti. Dabar laukiam, ar pasubscribins ką nors. Nu ar prisiduos bent vienas pizdukas nepasubscribinės žiūrinčius. Ai, bet jeigu jis padaręs, kad nerodytų jo, tai man neiššoks lentelė tada. Kad like nepaspaudusių yra, tai faktas. Nu tai faktas čia tikrai, bet kiek laikų yra? And Navi's got 3 chances to close it out. And with that knowledge, Cyclone and Mouse take their third and final timeout. Ką mergiotės, blėt? Norit man kiaušinukų į burną, blėt? Sveikas, vaikai. O įsiprenaravau, kai prieš Gadu lošė ir transliavai. Tai prieš Gadu mes jau transliavom. Kem 8 laikai? Ai, 9-4 net naujinas kažkas. Kurva gavau kem 8, blėt. Brazil no amore, žiek prisidavė Lukas L, nesubscribinės žiūrėjo. Lukai, blėt. Nu gerai, atleistina dabar, kad pasubino. Žiek, ai, Vojcekas iš naujo pasubino, blėt. Išlindo, žiūriu, voj, kanos, na. Regitra, ble, dar. Regitra, man te teisės baiginėjasi. Kur čėlas mirė? Jau B? Regitra prisim. Turim čia te policininkų, turim regitrą, gaisrininkų turim. Pizdana. Visa šalis tiesiog. Tuoj VMI pasijungs. Galit pasijungt, na. Pidaras, tai, blėt. Kiek galima jums ten mokėt, nahui? Už ką, blėt? Rėkia, užė, kurva. Va tak, nahui. Va taip, nahui. Užeinam, kur bitas? Bitas lygas, blėt, bananai. Barjerą išvalys bananą, na. Navi look to close this map out. They look to finish off Inferno. Mouse's map pick. Vaikis klausė, ar aš vienas ant thumbnailo perskaičiau analas. Vietoj finalas. Davai, bitai, nahui. Dirbat. Eik tu, nahui. Kurva, labai ilgai bitas ten šaudė. Aš dar net nebūčiau pamatęs. Bet tu įsivaizduoju, kad jam tai visą begalybę šaudė, o gaunasi. If you're Navi, you're like, it's okay. No reason for stress just yet. They won a round, but we killed 4 players. Their money is not good. Ir va čia, va, jis pritūpė gaidys. O ko nusisukęs buvo Vanderliais? Flešą gal gavo, ar ne? Nežinau. Ten už dėžės užmitė flešą? Nes man atrodo, jis nusisuko, bet nebešatė. Nežinau, aš čia mačiau. Neznаю. 12-10, nu davai, nahui, match pointas, ble, dirbat, kurva. Želtiniman. Taspranis. Problem he's been on this side of the map. Maybe he's got one more round in him. There's a passive defense from Mouse as well. They've just retaken Boda. over at the A bomb site. Everyone's deep back into the bomb site, saving utility, saving Molotovs. They know BitNEMA have been frisky on looking for some fights, usually based off the action that's happening in Banana. But now just not wanting to be in an advanced position that can get exposed and dealt with, and hoping that Navi's going to peek into them. Well, Navi got the info that they've now taken top banana back, so that bomb no longer is staying fixated upon that B bomb side. It's coming back through middle.
And an A finish being Iki primed here for dviejų Navi with bus. 45 seconds left in this Rytoj dar round. bus. Exertion just put down the smoke. At any point, does he want to take a jump? Are they going to risk anything at all? Važiuorim ir skirsimės. Tikėkimės gerom nuotaikom. Here's the utility. The setup is strong here for Mouse. You've got Yimpat in the pit, Shuey from the side, Torsi out long. Nu, jump shotai nahui. Fend off. There's Navi attacked. Jump shotas, ble. Barrage utility heads towards his position. He's blinded Bled. as he goes into the Nu ir open, but it's suka Torsi vis for the tiek, side ble. with a double kill, and he's not alone. He's got Shuey beside him, and they look to play Ir off žiūrėk, one another. to tos get this dėžės map vėl going. nieks nepatikrino. To keep going for Mouse. Patikrino, bet gal. That's the problem. There's Gerai, no įmas. and they can't stop. Ai! Rolling from Avery, one quick kill, but it's JL. The living Давай, Close блядь! it here for Navi. It's still going for Mouse. So close, though. Look, I mean, just shaking, wagging his finger, no way. But that was a very, very nice attempt at it. JL's brain just knows where to position himself. Kurva, ir taip gali būti 5 grajai, dar ir mes čia pratesimų neįnam, blėt. Exertion doesn't go up and over. That might be a kill and a clutch for JL. Nu, beveik, jo, beveik. Visai nieko. Atrodė vienu metu, kad pizdajau. They've got 2 of them. It all comes down to round 24. Čia labai gražiai pasilinkė. Navi's layers of attack. That late flank from Ima up rap side is wonderfully timed. Ką tu čia, blėt, masikoji vengras įbanas? Ta pirštą, blėt, Putinui sralniką įdėk, blėt. Look at the money of Mal's and what they can buy. Utility is good. They've got M4s. They have the salvaged AK-47. Yimpat's got to go down to an MP9, and he's playing that pit position. Iki That's 6 going to ryto change the sėdės. spots he can play to defend halls. Torji's playing with the FAMAS. You've only got one kill Pasidėjęs, to get into blėt. a retake. Gamasiek? Mal's have to keep track of. 12 Gamasiek round of parašyt? regulation. It's Navi with map 1 of these grand finals where Mal's has taken us to overtime. What a beautiful start to the BO5 that would be. Nu, davai, laimim, nereikia mums čia pratesimų jokių nahu. Oi, blogai! JL low on HP. Again, the life of a banana player, when you're in his role, you got to take damage at the start of these rounds. At least he's still standing. Gražus, jo. Mindė, sako, padarom. Oi, Laurinas, sako, mindė. Čia vardais persipainiojęs čia nais. Navi moving in to start taking brackets control up middle. Bit in Boiler, Ima Halls, Wonderful, and Alexi this mid ramp behind the Molotov. Vėl mes prie A. Nu, okei. Torji, Shuhei, and Yimpat to defend with Brolin rotating over, so Mal's have a good feel of what's coming next. And they know still that top banana has not been taken Nu by ir Navi. jump shootas, nahu. He's going aggressive. Torsi's forced Gerai, vengrą nuėmėm, nahu. Brolin's gone. Broliai irgi. Jump shootą, nahu, nuimkit, blėt. Va taip, nahu. Nice! Va taip! Va taip, va. Liko tik tais Xiaomis. Net Klaipėdskas prabudo. Turim pirmą mapą, vyručiai. Going into Navi's map pick. Matė, nes Aleksis atsisuko. Piskit tą Xiaomi, blėt. 11 victory from the world number 1. A solid T-side. Čiteris, na. Nesuprat, pats nušovė. Pats nušovė, kurva. Per dūmus viskas gerai, kai jį papylė per dūmus, šios jau dairosi, blėt. Što ta bylo, nahui? Sakyčiau, kad... GG! Labai neblogai. O kaip baigėsi GL-as, tai viską pažiūrėsim. Nemačiau, kaip pasibaigė, pažiūrim. Kodėl neatsuka, nahu, zaibal, blėt. Ryreka, man atrodo, surinko ar kažkas tokio. Ką turim? GL-as 12. Ar čia 13 neužskaitė? Tai 13, gal 18. Žiūrėk, atsigavo. Nežinau. Wanderlėjus 19-12, Alexis 15-12. Neblogai visi. Įmas 18-12. Ir Bitas 18-12. Džielo pritruko. Džielo pritruko, jis vienintelis minusai realiai. Nes Alexis 15-12, blėt, jis ten gerai pagynė B. Nu tai va, kompensavo Aleksėjus Džielo. Minus. Na, pažiūrėk, bet Džielo laimėjo.
Bro, you're... Come on, bro. Stick to the plan, guys. Stick to the plan. Na. Just come with me. Dead. React. Come. Ispanai čia gal kokie, kodėl jie čia taip šneka? Kam, sako. Ispanai prašo į burną nuleis, na. Come on, my face. Nice, boys. Well fucking played, one more. Thanks, bro. Adam, fucking nice round there. Much better feeling to go in a half on a 7-5 than a 6-6, right? Just hide. Svajonėsi to, na. Nice, boys. Nice, fucking important kills. 1 point. Sick, блядь, sick, нахуй. What a shot with Eagle, bro. Сик, нахуй. Jis ką, blėt, Tarzano prisižiūrėjęs? Na, ką tu galvoji? Той, блядь, сик, полижем, нахуй. И вот мы нализались, ar kaip ten, не sako. Būk rusiškas per plak. Rusiškas podcastas? Antrą mapą gal rusiškai komentuojam. Bet to tokio Putino bipčiulpio youtuberio rusiškai. Ne, Aridai turi komentuoti lietuviškai, bet intarpuose kažkuriuose turi surasti tam tikrą laiką. Tai aš ir taip surandu sasikui dažnai. Padainuot savo afganų muzikėlę. Kažkur, bet protingai, ne per daug. Tu skoni. Ai, gal nereikia, na. Per daug žmonių, blėt, šitą nesąmonę. Aš nenorėčiau, kad mane kada nors gatvėje sustabdytų man nematytas žmogus ir sakytų, man patinka tavo Afganistano daina, blėt. Aš norėčiau, jeigu jau kada nors atpažintų gatvėje mane, tai, blėt, už kokį nors zaibys dalyką, na. O ne, blėt, Afganistaną. Kokį palikimą, Kas, blėt, žinai, kiek pas tėvą, blėt, buvo kasečių tų palikimų, nahui. Ten, blėt, iš kiekvienos kajutės, nahui, buvo po albumą, blėt, išleista tais laikais, nahui. Žiūrėkit laiką. Tai dar dabar, tai huinė. Jo, dabar dar čia gali būti. Kiek pas tavai? Tram 3, tram 2, tram 1, 30, 29, dam 8, dam 7, dam 6, dam 5, dam 4. Žinok, Zoltanai, Aivaras jau atsigavęs ten pizda, jis ten pildo normaliai. Buvom čia kažkada nuėję, tai, blėt, Aivaras. Matai, jis vasarą pažaisdavo dar. Ar pavasarį, kažkada pažaisdavo, kai mes jau nežaisdavom, tai įsivežė normaliai. Jau nebegalim šaipytis iš jo. Mes galim iš jo šaipytis tik tais dėl vieno dalyko. A kur gadu? Aivarai vėl. Šitam turnyje, Rio. Per sunkias grupės pasitaikė. Nepasisekė mums, žinokit, papuolėm į mirtininkų grupę. Aš be kompo jau pusmėnesį tas atsigavęs. Tai ger dar mes, bet pradėk bėgiot, na. Yeah, they keep going for them, and unfortunately not to their favor. Bit with a magic moment right here, getting a double kill. The fact that he gets the second kill. Pakėlė nosis, matomai. O gal tiesiog ta pirma vieta buvo fuksas? The one round in the game, he actually did have an AWP. Was the one round his teammates never gave him a chance to use it. So if I'm Torsy right now, especially coming after that massive performance we saw yesterday, he never really got a shot outside of the FMS round to get it. Bėgiosiu, bet gert nemėsiu. Bėgiosiu gerdamas, na. Čia kaip aš važiuodavau padeginsiu dviračių riebalų. Iki miesto nuvažiuoji 13 km iki centriuko. Jau visas galvoju, bliat, gerai pasportavai. Atsisėdai kavinį, keptos duonos ir du alaus, na.
Šios išvažiavo deginti riebalą, ble. Didn't necessarily look like Bit had a fantastic game, but the raw and sheer amount of impact kills he had throughout. Tai jo, Valdai, dėl to ir šaipaus. He was finding a lot of information as well at crucial times, and that aggression really is key because Tie jau džiaugiasi, o jis dar ieško priešininkų, matėt? Valera visai šiam pablūdės. Jis nori prieš 6 žais, ble, jam prieš 5 per silpną. Which is what's important when those crucial, those little milliseconds and microseconds. I don't even think that's a real measurement of time. O, kas čia per garsai, ble? Of course, that would lead us into some Prašau, Klaipėdskai, pasakyk, kad ten yra laipsnių. Yeah, there's been a lot of stuff going on, and Jimmy, for all the great work he's been Yeah. Heineken. A couple of mistakes, you know, in this particular game. GL, žiūrėk, durų kodą renka. Kažko nežinau, čia gal duris atsidaro ir išbėgi, blėt, iškart saitė. IP serverio ieškoja. Ai, beje, žiūrėjau TikToką. Iš 4 nuotraukų. Pirmoji nuotraukoje heroikai ale patvitino. Prašau, nusiųskit kas nors Naviui IP adresą serverio. Ir antra nuotrauka, kai jie ten varo, bet kaip ten 9.1, ble, bum. Jo. Ir paskui trečia nuotrauka retvitino savo tweetą ir rašė, kas kurva davė tai pina? Ble, bet realiai, kaip jis ten vakar laimėjo, aš tai jau tikrai galvoju, kad propis. Pizda. Žiūriu darbę, o ko, laimėjo? Miražas, ble, baigė darbą, laimėjo. Torshi feels like he has to try and maybe find a kill, refrag because they're isolated, they've lost the bomb site. He dies as well. Now again, look at the money, right? Like, that's not great money for the side of Mouse. 3 players alive, you have to concede here. You're thinking, yeah, this is now they have to save and they'll play a different round. But no, for some reason, I think it's because they knew some players were still in banana. Mouse feels like they can maybe cut off the rotation coming back to A from B, maybe kill the bomb planter or something, but look how they're going to die. I mean, this is pretty poor this late into the game, the decision making. You just have to take the L in this round and give yourself a fighting chance in the following one. Yeah, I like that you brought it up because Jimfed did look, you know, like he was being caught out of the... Nu ką žvairi, ble, nepakeitė dar nuomonės. Laimės tavo herojai, ble, oi ne herojai, Mausai. Kurva, į kurį monitorių žiūri tu, ble, žvairina. Jis visada, ble, prieš Navi buvo. O aš dar mėgdavau jo TikToko ten pamokėlės smaukų, kurios niekad neįsimindavau, ble. Gaudavo pizdyno Navi, tai ir nebemėgsta. I'm talking a little about what happens there and why some of these players are going to stand out more than others. Let's take a quick idea listening. I want to start with Jimmy. What is Mouse Counter-Strike? Aggressive. Story? Gameplay. Dynamic. Luda? Confidence. Guys, I will add one to the boost, and it's no fucking regrets, okay? It's the same story as yesterday. The fans are not on our side. They will never be in this case, okay? It's only us 6 on the server, and we're gonna fucking do it together no matter what. Let's fucking do it, guys. 6? And there will be no regrets in making him our 9 States Air Force aim high player. Mindaugas Navickas unsubscribe. Kodėl? Confident. Kodėl Mindaugas? Nedaryk savo gyvenime klaidą. Rinkimai tai nelabai gerai atrodo kol kas. O kaip atrodo? Socialdemokratai 26%, Nemuno aušra 18%. O visi kiti Nu tai konservai visą Kaimus skaičiuoju. Socdemai pohui, bet Nemuno aušra, jeigu čia... Taip, bet tai bus Nemuno aušra. Žemaitaitis labai padirbėjęs. Aš jau susitaikiau su to debilu. Bet jeigu tarp normalių, tai pohui, vienas sutramdys. Tai čia bus kaip prezidento rinkimuose, žinai, gaus gal iš savo tų regionų, kuris ten aplankęs, bet... Mane aš irgi visą gyvenimą užlankė. Aš sakau, aš vieną kartą tik balsavau ne už konservatorius. Kai man buvo 18 metų ir iš vis nebūčiau ėjęs balsuot, bet motina sako, nueik prabalsuok, prašau, duosiu 10 litų. Tai žinai, už ką jau balsuot? Už šitą, Mazuronį, nahui. Ble, dar blogiau darbo partija, kur... Nu, 10 litų gavau už tai. Na. Žinai, 18 man paibat, nahui. Iš 10 litų gavau.
Konservai ne priekė, konservai niekada priekyje neirai nebūna, nes kaimusgi skaičiuoja. Kaimuose nei vieno balso turbūt nėra konservų, nes šiferį apvogė, blėt. Tai Landsbergisgi šiferį nuėmė visiems. Ne, vis tiek žinau, 14 procentų kol kas turi. Nice. Žemaitaičio partijos štabe šampanas liejasi dar iki pirmųjų žinių rinkimuose. Rezultatai žiauriai geri. Tik šampanas gi turi kurva, kas kokainą perveža, blė. Tik paniuchink, pidarasi, blė. Jogi 15 numeris sąraše su 5 gramų kokso pagautas pohui. O jeigu socdemai dabar pirmauja, tai žinai, kas tikriausiai į Seimą grįš? Kas? Už Antaną. Tai jeigu jį išreitinguos. Nu, tas irgi jau. Kažkokie boba įputė 3 promilės, nu aš dar žvengiau, kur vašiau streamo pabaigoje, tada kai pučiau virš 3, net neatsimenu, jinai vairuoja, na. Balsavo vieną kartą už Paksą nelaimėjo, tai gal laimėjo tada, bet išmetė, na. Rusam biški bibuką pamatavo burnoj, blėt, rusą bibuką. You would see the enemy team and they, okay, they throw 2 Molotovs, but there are specific plays that require specific utilities. Man šitą. Здорово, Audriu. Man pardavėja čia yra tokia, sakiau tenais, gyvūnėlių maisto pardavėja. Aš su ja dirbau, kai man buvo 19 metų ten ar kiek. Jinai sako, o tai tau tinka, ką konservai daro, ką pridirbė, žinai. Aš jai, blėt, sakau, jūs net neįsivaizduojat, ką pridirbtų gavę tiek valdžios visokie duchai, už kuriuos nebalsuojama, ačiū Dievui. Ar jūs įsivaizduojat, dvigubai algas pakėlė Seimui, pirmininkiai, tai dar daugiau lys lopų tenais. Jau dabar kurva tos valdžios visi trokšta ir trokšta, blėt, tų algų, na. 2 štukas gauda, plus, blėt, kanceliarinės 2 štukas, blėt, kūras, na, paskui, blėt, visa giminė važinėja už tą kūrą, blėt, išnėstis. Žopa. Nu ką padarysi? Aš nesu 100% įsitikinęs, jeigu aš būčiau Seime, aš nesinaudočiau tais visais. Aš manau ir aš ten pizdinčiau. Na. Čia kaip Linas Karalius sakė iš Žasų, kai Vilniaus miesto taryboj buvo. Tai kam tu taip darai? Aš prisipažįstu, kad jo, dariau ten viską. Bet tai ten sako, tu atėjai, ten kitaip neįmanoma. Ten jau takai praminti, kaip pizdint babkės. Ką, kur pasirašyti, kad tau kažkas atkristų, blė. Ten viskas jau yra padaryta, tik žmonės keičiasi, blė. Ten tu jeigu savo kažkokiu, blė, nepasirašysi ar nenuspręsi, tai tu būsi ten keistas, blėt. Bulinimas prasideda. Duodu 100%, bet kuris pyn. Nu tai vat būtent. Dustas antras. What the f... Hey Future Pros, taking B-side on Dust 2 can be brutal. With this B-door smoke, however, it might feel a bit easier. Nu ir išeitinės, jo, nėra, ten daug visokių reikalų. Dėl to jie ir lenda. Ten visi. Vieni lenda, nes vis nori, blėt, valdžios įbanas, paskikas jau tiek prisidaręs, blėt, pinigų ir pripizdinės ir vis tiek dar, eina ir eina jis, kurva, kurva. Nu ką, vaikinukai, biškelį paklausėt politikos filosofijų, dabar galim grįžti prie CSO. Dar ne, minutę 42 turim, tai dar noriu tiesiog pasakyti vieną tokį dalyką, kad... Blet, aš kaip gerai čia apsvaigau,
tą trečią jau net pasnaučiau. Ir Red Bullis mašinui. Pisau aš ant politikos. Aš irgi pisau, bet einu balsuot, nes suprantu, kad jeigu nenueisiu aš ir dar tokių 1000, tai tada statysim tiltą į Rusiją, blėt, nes Vilniaus rajonas nueis ir išrinks Vaitkų, kurva, tai. Kada grįšim į virtuvę? Aš manau, kad grįšim karbusterį į virtuvę kitais jau metais, kai Euratoną kažkada darysiu. O žiemą čia labai zaibi, žinokit, čia šilta pizdavė. Pas mane šildymas neįjungtas, aš neįjungęs. O čia nėra toks daugiabutis, kaip ten, kur viskas šilta ir šiaip. Tai apačia biški šalčiau, bet aš nenoriu mokėti pinigų, nahui tam igničiui banam. Tai va, čia sėdžiu, kompas pašildęs, blėt. Zdarova, Jamaika. Navi take Inferno now. This grand final goes to map 2. Nu važiuojam. 2 coming up next, and we've seen Mels have mixed results. Ką turim, 2-0? Kano esi, žiūri Kano? Įdomu, man draugelis žiūri. Nes jis turėjo man priekaištą po paskutinio streamo. Kaip Gedriukas gyvena? Va kaip jis gyvena. Prisėdęs kaip visą laiką drichlina. Žinai, kokiu priekaištu man turėjo draugelis, kai Navi prapiso tada, paskutinį. Sakė, tokie streamai turi būti minimum 10 valandų trukmės, nes aš jau pagal laiką mačiau, kad Navi prapis. Ir neįdomu buvo žiūrėti. O jis darbė žiūri. Rytoj, ta prasme, žiūrės. Arvi? O yra Navis prapisęs pusfinalį, kai tu streamini? Ne. Tik finalus. Bet čia tai jau. Nu jau duoda. Tai Kano linkėjimai į ateitį. Padarom, tu tai ten sėdi, blėt, Excelį savo pildai. O šiuo metu, nahui, gerų, blėt. And importantly, if you want to win the trophy, get your up going in this series. Get him started. He's had some good rounds with the rifles on Inferno, but never able to get the feel and the flow with an AWP. Going to be a huge priority for the Mouse side. Nu žiūrim, terai, pradedam už terus. Man nepatinka žiūrėti ir žaizdas, negaliu, blėt, kurva atsimetus. Laikas, žiūrėkit. Nes aš... Tram 7, Tram 6, Tram 5, Tram 4. Kai pagalvoji, aš dasta... Eik tu, nahui, vengras gandonas, ble. O, nice. Kai pagalvoji, kad aš dasta antrą, žinau, kažkur tiek pat metų, kiek Klaipeckų yra dabar. Jūs įsivaizduojat? Gali būt, kad aš dasta antrą greičiau pamačiau nei dar Klaipeckas buvo negimęs. Ant tiek. Dar kiaušinius buvo. Tiesiog sakyk, kad jau 90 žaidėjai. Ir tipo ant Klaipecko, o tu kaip tu čia Klaipeckai taip? Va tai vengrą nahui pagavom, blėt. Midė. Oi, blėt, logė. Oi, tu nahui nuėmė jumpshotas. 20 metų. Čia tiesiog susipainiau žodžius, Jėzau. Kad tu, kurva, prie ką bus tau atvedai toks. Va taip jumpshotą nahui nuėmė, dar vieną, nupisi. Ir tu džėlai biškių mažiau vedžiok per sienas, nes gali prigauti ir atims titulus. O, papa! Hui paimsi, blė. Džėlas žino, kaip prie dėžių elgtis. Ir kaip dėžiai elgtis žino irgi.
to give yourself a headshot angle over the Xbox. Šauktukas Mindaukas parašėjai. Nu, davai. Nasty. Just got the most minimal vision back and sinks the shot. 1-0 for Navi. Well, forced by the classic mouse force after losing the pistol, right? He gets Torzy on the scout. We know how to Jamaika kiek laimėt turėtų map viskas. Kažkaip sakinys chujovai sudėliotas, bet jeigu tu klausi, kiek reikia laimėt, kad baigtųsi, tai 3 mapus. It was a long, drawn-out spray of the MP9. They've got a bit of a trap with Brolin at blue bin. But Navi handles it with ease. Force by is dead. Second round in a row here for Navi. And we talk about best of fives, how difficult, how impossible it was for many years. Džemšutas B1 likas, nu ir likti. His first professional event, but pulling off a reverse sweep in a best of 5 final. Doesn't seem like anybody can do it. Tai teisingai supratau Jamaiką, atsakiau gerai? Against the #1 team in the world, your chances of winning this trophy and graduating on the stage here in Rio de Janeiro, they shrink. They shrink drastically. It's a very difficult task, and they have a couple other things that shrink as well. If you want to talk about the Intel Grand Slam, they've got 2 notches of it. They've only 100% nahui gadu. 5 of the Intel Grand Slam. Ką laimės, pala? Kažką laimės, gadu Doesn't matter if they don't win. Navi, plenty of chances. Their first notch came Aivaro Aivaro meilė laimės gadu. Kažkada. Kur, bet tu, blėt, sugalvok gadu palaikyti, nežinau, blėt. Tas arklys jam turbūt vaikystėje, blėt, neįkando, dar įkando ir iš kanopus įspyrė. Kaip manot, kas MVP bus? Jeigu laimės Navis, tai aš tai už Vanderlėjus statau. Nebent čia dabar kažkas pradės pys. Visa. Jay-Z su kažkokia babė. Tai GL-as eina ant MVP. Jeigu visą šitą turnyrą paim GL-as ant MVP? Kad vakar Vanderlėjus, blėt, varė geriausiai turbūt. Vakar tai, bet tai čia štai ne nuo vienos dienos. Žinau, bet pusfinaliai ir finalai. Jeigu šiandien užloš, Džėlas? Nu davai, kol kas 3-0. Įmas irgi 3-0. Bet ir Valerijos gali. Valerijos 2. Valerijos vakar nebuvo, blėt, iš vis. Nu tai irgi skau vienos dienos. Davai, Valerijau, šiandien parodyk Valerką, na, ką gali, blėt. Ką čia apie gadu laimė? Ne, tiesiog prisiminėm, kad Mirus komanda. Nekreip dėmesį. Mes tiesiog rušiavom šiukšlės ir galvom, kurį konteinerį mes šitą. Komanda. Jeigu galima tai pavadinti komandą. Opa! Dar, na. O tak. Neduokit kalašo pidarastą. Valerijus jau paėmė. MVP gauna 5 eurų, šitam turnyrė negauna turbūt. Rimtai? Aš tai nežinau. Nes kažkuriam gavo tik tais 5K. Ten World Cyber Games. Man atrodo, šitam negauna. Labai retai MVP gauna. Bet uzbona kažkokį vis tiek. Nu, jo. Take a little jiggle peek for information up at the bomb site railing, and you get picked off by an AWP. It can be frustrating, and it's a very fun way to Evaldai už visą turnyrą gauna MVP. Turnyro MVP būna. Guns are out. Torji's op is out. That's the key. We're talking about that to kick off Dust too. We know how important it's going to be. So this is our first look to see what Torji's going to do with SOP. I mean, we don't get the op versus op battle anymore, but obviously, if you go back to Inferno, Wonderful had a lot more impact. Beat out the offer of Mal's Torji, just in terms of impact he was able to have on the map. And Torji's going to have to look to match or do better here on Aš čia patylės, man atrodo, ne? Four players directed towards Longin.
Bit is going to be the nuisance they have to deal with time and time again. Well, he finds himself down low on health. He loses just under half of his health by that grenade. So he retreats out of the longhouse, and Navi focus more on this mid control. Ima going through the mid doors is something you talked about just round prior. They like to get down early mid and cause some problems. Some damage done to Brolin, but no kill yet. This is cool. It's just the блядь, шущу нахуй раменец, блядь. This is just the standard start from Navi. They've taken that Xbox. Ir toliau taikosi, kurva. Catwalk bit still waiting outside long. Čiteriugana. Paraudoninam. It's going to end up being alert, and he'll just slow play it. Hope the Catwalk guys have enough success that can take attention away from long. Shuei's been pulled in towards middle by all this attention. Ką rinkimai? Navi still haven't yet picked where they want to go, but the bomb and JL starting. JL starting to slide towards top B. 40 seconds. Alexi's gonna throw a catwalk fake, I believe, and they might be going out middle. Socdemai 27, 19 Nemuno aušra. Konservai 10. He's got eyes on the possible drop from Alexi, but it's all about Ima and no success Valstiečiai. Into the open he'll go. And now it's all falling apart for Navi, but a couple of kills coming back. If JL took that one at the window, they would have been back into the realm, but not to be, as Alexi B goes down and finally Beautiful start for Miles. That's exactly what you want out of your opening gun round. You pick up the ult as well and pass that back to Torji, so he still got it. He got a Zoltanai sakė, bet čia sakė, kad kai kuriuose turnyruose. More than anything, the read from Shuhei coming towards mid, not being ne visos turnyruose gauna. Šitam turnyre 100 K iš vis už pirmą vietą, tai čia tikrai negali būti 5 K už MVP. This time supporting wonderful. Dar ir į galvą, blядь. Tu juokauji. To remove Brolin, he's gone back mid. That's a disgusting shot from Wonderful. No, Valerijos irgi What a flick from Matt Cross. Takes the spawn and takes the advantage now. Opa! Got that as well. Just spotted the helmet over the smoke. Čatas jūs, kai žiūrit Wanderlėjus, su sniperiu neprimena, kad jūs esat kažką matę jau. Kai mes žaidžiam. Bet tikrai ne Arvido. Kaip ne? Man tai visiškai Arvido. Bet 2012 Arvido. 12 net nežaidžiau, blėt. Ai, 2008. Net nežaidžiau. Tai jo 12. 2008, jo. Čia jau panašiau. Now the question becomes, does Bit want to go up Catwalk or Long with the bomb? Because Long's not cleared. No, he's going Cat. Ar jums primint, kaip mes į Latviją važiavome? Ar nereikia? But JL, who was ever patiently waiting towards top middle, Shuei to fall. That's a problem. Šiandien Gečas skambino beje 12 dienos. Really string rounds together. Dar nuo penktadienio nemegojęs, kaip ten toks kapalas buvo, blė. Sakau, tai ryti darbą, ne? Tai aš sergu. Sėdė jis, blė. Oi, gražuolį čia nais. 4-1, vyručiai. Padarom, Piteris sako, davai, padarom, vaikinukai. Blet, aš šią komandą įvedžiau su ta mintė, visi rašo, matyti, nematyti, nikai, blet. Bet suprantat, kad jeigu aš gerčiau su kiekvienu padarom, su kiekvienu šauktuku mindę, jeigu gerčiau, tai būtų kaip mano 16 gimtadienis. Kol su visais pagėriau, aš už 2 valandų miegojau jau. Nu va, už tavo gimtadienį. Sveikata? Atsarginis nuotrauką pasikeitė, ar kas čia buvo? Jo. Kažkas netinka. Regitra man rašo. Oi, mažutė. Ilgiau parodykit ją, naukui. Regitra man beje parašė geriausias komentatorius. Žiūrėk, suka pats, suka kažką. Pelytė. Kas čia buvo? Laimėjo pelę?
Aš gimiau su pelė jau. Peliukų. Deja, bet turiu vadinti peliukų. O videos dar padarom. Padarom. Navi's got plenty of money built up in reserve as well. In a very comfortable position, and Wonderful's going to take this long peek again. He's got the score one more time. Bum nahui! Per flashą, blėt. Žiūrėk, dar. Wonderlėjus. Wonderlėjus. Tu jį jau gali vadinti hakeriu, žinok, aš nieko prieš. O, hakelis. O, va, pasileisiai greitai. Blet, nevadinkit taip, žmogui negadinkit. Tai man nesugadins to gyvenimo, visą gerai. Bet tau, blet, vanilėjus. Massive gap in the setup. He's still watching for this turn of the corner. So heads up from Navi. They know the weakness. They know where the weak spot is. Ką tu vengras čia, blėt, atsasavai iš nahu mydė? Здесь Путина нету, вали нахуй на свою базу, блядь. Jis vaikšto ir, blėt, žinai, kai kiti žaisliukus pasidėjęs, paliubomų Putino fotkę, blėt, prie monitorius pasiglėrėsi. Jeigu ne Putino, tai Medvedevo tikrai, na. Ne, tas kaip... Nuo kada vengrai prie rusų, kai karas prasidėjo, jie vieninteliai paramos nenorėjo iš Europos Sąjungos, blėt. Skirtų. Kaip jie vadinasi žaisliukai rusiškai? Kur išsiima, visi išsiima. Matrioškė, matrioškė. Matrioškė. Ai, matrioškė pasidėjęs. Nu tai vienas Putinas, paskui išima Medvedevą. O, tu atsasiot, va, prašom, na. O, jezu. Linkėjimai, blėt. Pasimetė vengras, pasimetė. Linkėjimai tau gaidina iš Lietuvos, blėt, ir iš O, Sovietų. Ką tu, kur papukai tavo? Ką ten trini, blėt, nebeliestų, nahai. Čia kaip man sakė, blėt, mažiau trink galvą, blėt, paskutiniai plaukai, kad neiškristų, tai aš jai galiu tą patį apie papus pasakyti. And Shuey just wants information. He just wants to see how many players have committed Bet out. tai tau Arvidai kodėl? Tai jeigu nėra kam krist, tai kas ten gali iškrist? Ne, pizdačiau viskas. Aš vis dar paklausiu pas mamą, kas per chuinia, kodėl aš aukščiausias šeimoje ir kodėl aš vėl garbanotas ir kodėl man krenta plaukai, ble, visi su plaukais nudvėse, ble. Kur tu, ble, ten vaikštai, nahui? Hakeli, ble, su savo sužadėtinė žiūriu, gal jau užtenka apie papukus. A ką pas ją per didelį? Linkėjimai DNR moterai, gero vakariuko, bet gal tu ją pravaryk, nahu, nes aš kartais ant moterų kažko negražaus irgi galiu pasakyti. Va taip, ką tu prieš šeimą čia bandai užeiti, Alexi dropping out of the tunnels, getting back to safety. He's under a little bit of pressure now, a little bit of scrutiny, but with that molly and for Alexi to knock two on the last. Now it's exertion from Card. Good kill on the 5-7. Unable to get a second now. Вандерлеев снайпер paliko. Нахуя ты берешь этот калаш, бля? Сзади парни, нахуй! А кам просто дема усинем лоша? Ой, кто нахуй? Ватай. JL'as. Reikia Evaldui paaiškinti, ką mes patys išsiaiškinę. Pirmas tos mažos ausinės geimo, tos didelis yra nuo triukšmo arenos ir ant tų didelių mikrofas pritvirtinas, kurie šneka. Ir kiek skaičiau tipo naujienas, kad nemažai šansų, jog šitas čiūgiai išeina į Facebook. Tas šiušių, blė? Kas šis veikinas? Ai, voras, ir kas čia bet. Ir vėl šitas vengras avapas. Tai Vengrijoj, bet vengriškas avapas, kaip pats. Gali ir užsikirsti, žinai. Blet, kertasi, va man. Į vietą linkėjimai. Mane jie tuoj susitoks, blė. Jau jis kuro mečkerę metą. Tylėjo, blėt. Išgirdo moterišką vardą, blėt, jau. Paimu į čiatų, blėt. Is he going to have eyes on it at the right time? Nice peek from JL. And he knows where there's usually one. There has to be a second in support. So he doesn't want to stick around because of the damage he took on board. He'll draw back.
Alexi's coming in from lower to help out. 7-1 daužom. Draugelis ateina ištrins, na. Now got eyes on the tunnels. Давай, tą jumpshotą, nahui. Va taip, blėt. Easy, nahui. Pakvies savo brolį, mamą, tėvus, nahui, kad tau padėtų. Bomba, blėt. And Shuai's on the hunt. He feels like this is the best opportunity, but now he's away. JL's waiting. Look at this. Yeah. Oh, so patient. Oh, kurva. Oh, Exertion's come back. And suddenly Mal's back in with a shot at this round win. Where does Wonderful plant himself with the ult? Where can he get himself to? Good first kill. O, blėt. Kas čia vyksta, nahui? Strėliai, Valera, jop tvai mat, Oh, he's got kurva. Dorsey with a sixth sense. He decides to turn around. And as that smoke fades away, reveals mid at the doorway. Pažįstu normaliai juos, manė su... Ai, jokį, žaisdavau. That one frag to find JL allows him to get back into the round and obviously closed by the rest of the supporting cast. And in tandem with Exertion's kill on the double boxes right outside the... Ranką nuėmė nuo peties nuo tas mergičkos, supratai, blėt, šypsasis. This one right here, just around his teammate's body. Gap closes to 5, but we need a lot more of that from Mouse. They've got a double up setup coming into this round, but it's a timeout from Blade, and we know how effective these can be. Blade timeout led to the final round victory on Inferno. Radvilas jau sako poro žodžių komandai. 11 prevent overtime. Блядь, где фляж? Где фляж? Я не понимаю, а? Алекси. Где твои фляжи, нахуй? Увидел своего, кидай молотов, нахуй, ёб твою мать, что ты не понял, блядь? Фляж на Джелу, и все. Vietoj Wonderful, Hakalis, kai visada susigalvoja savo nickname'us. Vietoj Wonderful sugalvoja Wonderlėjus. Tai Wonderlėjus čia nuo pirmo streamo jau. Čia nieks, aš net, kai perskaičiau Wonderful, aš net nežinau jo niko tikro. Man jis Wonderlėjus jau. Taip. Vengrija atibėsno! Šauktukas minė, davai, lygiai jau. Wonderlėjus. Prašau. Jis tik vienas žino JL ir tai JL vadindavom JBL anksčiau, bet paskui atsirado JBL'as tikrasis mūsų tarpe, tai pradėjom painiotis ir, blėt, teko pervadinti JBL atgal į JL. Shuai's actually creeping back to look towards Catwalk for the moment. But Navi have the entire map in the palm of their hands. Gaulis mindė rašo, Gaulė. No one's committing through the tunnels. In fact, they're going to go back over towards short and finish on A. Now, this is the best case scenario for Mouse. You got the op over here at long. Mindė atsidaręs irgi? This is the best chance for Mouse to win this round. Tu ko čia, blėt, meluoji dabar, publikai primelavai. 150 žmonių primelavai. What the hell, blėt, Wonderlėjus? Wonderlėjus. Šiaip Wonderlėjų jau reikėtų niką keisti tikrai į Hakalis 2. Ne, Hakalis 2008. Aleksis, blėt. 2008 sakai, nu gal. Man atrodo, aš tada su snaiperiu nežaisdavau tiek daug. There's just been too many rounds where Navi get 5v3s. It's crazy how many times they've been able to do it, and you're right, it just comes off of those long picks into converting. Nu pažiūrim, grinai, kaip mums sekasi. JL'as 11-3, Wonderlėjus 10-5, Aleksis 8-3, Ima 7-5 ir Bitas kol kas silpniau 6-7. Up deep, up close, whatever it might be. So once they take it and make their presence known in that part of the map, 3-0 šviečiasi, sakai, lyga. Blet, aš nenorėčiau 3-0, bent 3-1, kad pažiūrėtumėm. This is nightmare scenario for Mouse. 6-round deficit. Money is busted up and right on the edge. Pusfinalis biškių sunkiau, tu mane vadini, čia biškių sunkiau, aš jau kurva buvau prapysęs ten 10 kartam pusfinalį. Bitas Inferno atidėvo, gal? Žiūrėk čia, bum, nahu! Tas irgi šovė, bet kuis net kur.
Kada membai atsirado? Tai dabar vat mėnesis su keliom dienom, nes vat kaip tik 7 cama keičiasi, matai pas kai kurios 7 cama. Atsirado ten, blėt, man atidirbti reikėjo, nach, už tos memberius kurva. Muzikos neklausyti, taip. Sometimes babies fall, Jason. They do fall over. That could be happening right now. Navi. Ką tu čia primastai? Most amount of resistance going up against him. He got long. And at range with the deagle. Roliška, 10 eurų metą šauktukas mindė. Let's go, Roliška. Pagarboma, už 10, blėt. Pagarba atiduota, šauktukas mindė, neveikia iš doneito. Bet mes puikiai supratom, ką turim daryti. There'll be one round left. Mal's search for a third. It's going to be one hell of a T-side. Pizda galima laikint čiuvo doneitą. Čiate. Primastyta bet kiek reikalų visokių. O yra dar atsakyti, o ką jeigu atsakyti, ten tipo padoneitinti išmeta, ar tu gali pakomentuoti jo doneitą? Kas ten yra? Ai va, atsarginis padarė turbūt, ne? Oi, JL! Nu papal. Kai mus daužė šiandien Olibe turnyrė, ai tu Gauli dalyvavai to šitam Simo ten, kuris streamino, ne? Aš biški buvau užėjęs pažiūrėt. Kas ten per turnyrus, nieko nesupratau, blėt, nes reikėjo važiuoti partį. That's brand power right there, you know, none of this new minimalism. I like it from Taco. 100 PM žiūriu, Sevenas. Hopefully get to see him back. Tech 9 switch to the AK. Žinok, JL mes gausiai žiūriuojimas. He was left on 21 HP, but he'll take that. Gausiai Seveną žiūrim. Koks pas tave laikų rekordas? Laikų nežinau, žinau, kad žiūrėtojų 202 rekordas mes vakar patikrinom. O laikų nežinai. Laikų ne. O kurva? Džemšutas dega, nahu, gariblėt. Eik tu nahu, Roliška 5 padovanojo. Ir dabar 5 kartus klausysim Parnukos reklamos, blėt. 10-2. Roliška, pagarba nahu atiduota. 10-2. Tu kas yra, pidarai? Vos prašarojus negavom, o dabar daug. DNR, Sevenas, Gytis, Karolis. Kas 5? Arma. Visi žinomi, maladėts. Taip, hakalis. Akibrokštas. Šalčininkose Eduardą Vaitkų lenkia buvęs ministras. Ką darytum, jei gautum tokį vaizdo įrašą? Tai, o žinai, kas tas buvęs ministras, tas kurva su nosim raudona, blėt, iš Lenkų partijos. Jaroslavas Narkevičius. Nu, Narkevičius. O Jezu, tik 13% surinko. Oi, kaip gerai. Ta kurva vatnika, blėt. Paklausk adresą, ne, programėlį atsarginį reikia. Nu, praeitą kart, žinok. Praeitam Lenkai. O, aš. Zdarau, Zepai. Bet dabar tai ne. Dabar padirbėjau. Aš žiūrėjau su tuo kurva. Premjerė Ingrida Šimonytė. Pavedė sveikata. Rinkėjų ar jos? Dainuoja Liuko. Nu ką, važiuojam, nu. Rusų vėliavą matymą. Va. Mazai? O ką aš šiandien praeitęs kuriu?
Kas čia per chuйne, blet? Kas čia iš vis per chuйne? Ką čia gali reikšti, kaip jums atrodo? Bibiš. Nežinau. Nu, paspaus, pažiūrėjom kiek. O, 40 sekundžių buvo. Bet kaip, kurva, gerai, kad vakar tą rusą, blet, Dexterį, ar kaip jis Dexterį. Šokinėjo iš vietos, kurva, gandonas. Bet gerai pažaidė. Na tai jo, čia tas tai faktas, bet pažaidimas jo tai geras buvo. Na, žinai, šokinėjo, o po to prisėdo ant žemės visam laikui. Ne, čia tolerancija. Ne tas chatas, ne tas voice'as, ne tas streamas. Ne ta publika. Ne apie tai kalbėk. Taip, kad turim Mindę tokį, kuris Donką palaiko. Čia jau Vorai, taip negalima sakyt, blėt, supratai? Nesvarbu, kaip tas gaidys žaidžia, blėt, jis yra gaidžių gaidys. O ką čia rusų vėliavą jūs apžiūrinėjot? Aš atsisuk noriu, nu. Palauk, aš tau žiūrėk atsuk. Man pažiūrėt per Discordą? Kažką ant rusų vėliavas pribraukęs? Kur rodė tą chuinę? Palauk, tik ten dvi buvo. Something beyond special for Mels to come back into Dust 2 here. For them, mes galvom, kas ten per chuinę. They got a Mirage to at least fall back on to make this competitive, but Jo, lygiu. Navi have O destroyed tai ką, jis žiūri ar žaidžia? Хуй знает, kas čia yra, kas čia per... Čia žinai, kas yra? Ir va čia kažkokia chuina. Čia yra dangus ir kraujas. O čia yra raundai. Another headshot, Immo wonderful chiming in, and Brolin Ką is darytum, left jei gautum alone. tokį vaizdą įrašą? Važiuoti 10 minučių, kad susitiktum su tai laimėjau. Karolis Dzemyda į normalius šoką. Karoliai, pagarbano. Kitam Karoliui labas. Bam! Nu, Jadas žiūri 122 hakalį 100 Bam! Nu tai nes aš ne pirmą kartą darau, o jis pirmą kartą. Tai komentarai matomai geresni eina. Kurva galvoju, kad čia yra, na, aš tavo laivą paleidęs, blėt. Prieš pistulkį. Galvoju, kaip aš negaliu suprast, na, kas čia šneka. Koks laikas arvi? Tram 1, 30, 29, 28, 27, 26, 25. Prieš pistulkės reikia paimti dabar? Labai lengvai mes paimsim. Ir bus matchpointas viskas. Šitą laimėm ir viskas. Tai kurva fulė lošia pydara. Eik tu na. Tai ką jam veikt, na, 2 raundus, blėt, laimėjo. Bent kažkaip, blėt. Čia taip blokas kaip automatas šaudama. Jei laiminėtų, tai tikrai būtų juokinga. Blėt! Galvojau futbolininkas šitą nahui suštyrim, blėt! That point for Navi. About to go 2-0 up in this best of 5. Ką jūs ten rašot, blėt? Angliškai rašykit, nahui. Vamorė, damorė, blėt. Vanos, manus, blėt. Lakaro kulta, blėt. The new strapbook, the new playbook. It's been beautiful to watch. Mals have overcome a lot of their demons. They finally beat FaZe in the group stages. A team that just, they couldn't get past. Čia tuoj bus vėl. Quarterfinal, they pull it back.
Neblogai. Dar ir tam šliuchai dar padarė šitą. Geras smokas, čia Radvilos smokas buvo? Jo. Dašo nematė They've checked a Radvilo. lot of boxes in this tournament that they haven't had previously. It just looks like they've checked their last one. This one is Radvilo this flash čia just negali two. It's pamatyti. going to go away from them, and then it's that Nieko hard task of nesimato po flash. they come back across the series. Ima to defend this catwalk play. Oh! Navi 2 kills away from confirming Dust 2. Their map pick is almost in the bag. Kurva. Alexi at range, not exactly the cleanest Gera from grankė. Alexi. Dega! Clearing out wonderful coming through Hey. CT spawn. 11 liko vengrui, na. Much from wonderful, I think. Jo telas. Vienas prieš vieną. Jo telas. J Legend. J the fucking Legend. Nu ką, 2-0? Galimai neužsitęsėm iki 12 ar? Jie, galimai, ble, dar ir CS patiem reikės žaisti. Jį balą šnakui, kurva. Of course, ble. Gerai, nu tai ką, šauktukas mindė tada? Tai dabar šauktukas Nu, davai. parūkyt, man atrodo. Tai Ir? pirmą parūkyt. Ir šauktukas... Va. 2-0, nahui. 2-0. Nu kaip tu mane vadini, blėt? Padarom duchas, nahui. Jis man kurva padarom duchas, sako, blėt. Nu gerai, blėt. Aš duchas, padarom. Nu ką, Miražas. O kodėl jie pavyzdžiui pasirinko Miražą mausiai, kai Navis, blėt, nu... Kiek grajų, iš 15 tik prapiso ar 2 Miražė? Nu, nes čia yra matematika, na. Einu par. Davai, da. O kada uždarom, ką uždarom? Opa, išlindo mygtukas ir ant jo parašyta vėl, ką hui suprasite, nahui. Zdarovas, spraitai. Gali Coca-Cola pakvies dar? Šiaip man Mirinda dar patinka. Pizda, mes šiandien prekinių ženklų turim susijėjimą. Spraitas, Regitra, JD, Zoltonas. JD dar. Zoltonas. Hakali, tu norm lopas? Norm, audriu. Norm. Pabūsiu Mirinda, Žiūrėk, labas. Mirinda atsirado. Labas, Krislinui. O ko tau pepsis? Ai, kažkoks, na. Limpa, ble, ten viskas. Nu, kad aš prekinis ženklas, tai tu šitų ryčių, žvejybos ryčių prekinis ženklas. Arba valčių, kuriuose galima miegot pripysus. Mes Zoltoną kažkada radom ant liepto su valtim prisiparkavot, pripysus į žaidime. Žvejoja, nešneka, blėt. Tai kur Zoltonas, kažkas pasižiūrėjo, Discord'e streamindom, pasižiūri, jis prie liepto, blėt, su valtim prisiparkavęs, žoliai, nahu, miega girtas. Tai va tokios žvejybos. Tikros žvejybos, beje. Nendrėse, jo. Ai, pala, ant liepto kitas užmygo, o ne šeinis, blėt? Man atrodo, ant liepto šeinis užmygo. Ant tiek nuobodu žaidimas, kad va visi žinėjo. Nu jo, tas tiesa. Ai, Aivaras ant liepto. Ne, Aivaras, blėt. Nes aš dariau tada turnyrą, man atrodo. Turnyras baigėsi, visi nuo lieptų išėjo savais keliais, o kažkas atsikėlė po bibi, žinau kiek. Ai, žinau kas. Tautidas. Tas, blėt. Tas šiūvas, kur pagavo Čeinizą
Ir dar kažką labai greitai. Kaip pamiršau, blėt, ateina jis. Kur visą laiką į pisas ateidavo. Maždaug kiek aš. Šiandien neatsimeni? Ai, gečas. Blėt. Toj. Tu Klaipėdskai žinai, nes jis iš Gedžio žaisdavo face to face. Irgi. Šarma, blėt. Šarma. Šarūnas Marčiuliau. Ne. Pamiršau jo niką. Pizda. Jis vakar dar buvo atėjęs. For Maus after the first 20 seconds of the round, you can't play like that. And even when they went towards the B bomb side, when they went to Kažkaip R raidė man stovi priekį liktis, bet ne. By himself, he's left in a 4v5. That means that you can't have two players situated on the B bomb side. So for my money, as you said, the long duels went the way of Navi. Wonderful, found a couple. Neatsimenat, visą laiką pripisas ateidavo žvejot su mumis. Players crossing the smoke in middle, a little bit prematurely before it clears out or comes back after a nade, and all these small little mistakes were just instantly punished by Navi. Miražas, Ancientas niukas. Nu, blėt, atrodo Miražas, Ancientas niukas čia visi Navi mepai. Nes visą laiką juos rankat. Tik niuką visą laiką prapisa. Nu jo. Nu, Miražo paskutiniu metu nesirinko jie. Geras klausimas, kodėl? Nes niukas vis dar išlyzdavo ir visą laiką gauna, blė. Nu, Miražą vakar, pavyzdžiui, uždarė. Obvious glaring mistakes. It's just one of those worst case scenarios where every little bit. Nu, Zoltanai, tu vienas pijokas tikrai nebūdavai ten, nes turi visada mane pašoniai, blė. Bet turėjom ir trečią, blė, ir pamiršau, koks senikas. So, Navi's pick at the end of the day, and I think that's important for Miles to sort of not feel like it's the end of the world, because the final is still not over. And I think that's the way you spin it into something positive, as you said, it's not a game where you lose like Inferno 13-11. Gedriukas šitas? A couple of different ways of approaching certain rounds would have won you the game. On Dust 2, it's very easy for Mouse right now. What they're talking about right now is the next map. There's nothing to discuss on Dust 2. Life comes at you fast, right? I mean, you're thinking, okay, we had Inferno, but it didn't really go our way. Now it's their map. We'll Ai, keep va, putting up a fight. We can take Dust 2. Su ledu užrašu. And how much more significant does that make what happened on Inferno now? Ne, pirksim iš šalies. Eik tu nahui, tu Arnai, matei linkas kokią dydžią, blėt, iš temų. Aha, mačiau, pizda. Pusę mano teliko, blėt. Kas laimėjo, tai dar nieks. 2-0 laimė. Žiūrėjau, kubai. Arnelė? Žinai, kiek Dzeusas kainuoja pas? Nu, 8 eurų. Bet parduok iš karto. Jo, tai ryt atsirakina parduodu iš Navi semi-final, the second he got the orb in his hand, that's the second Navi started to play well against Heroic. So Wonderful is a very key ingredient in Navi playing well and keeping control of the map. So let's talk about that control, because right now, firmly in their hands, Navi has this grand final. We switch it over to Mirage. Does it bode as Manis klausė pas mane rolės visus nuimtos TC. O kokią turėjo Manis rolę? Lemba, žinok, mysliau pas savai, pas tave logotipas, tai ką žinau čia. Mani kokia rolė pas tave turėjo būti? Vitality, and even more worrisome is the fact that no one is really missing for this Navi squad, right? Like, they all have their moments. Ima most of all, right? And he is the point man on Mirage for Navi. Pasižiūrėk šiek tiek iš tolo savo logotipą, tau nieko neprimena. Iš tolo savo logotipą? Kur čia reikia žiūrėti? Yra bišvaibas. Akeli, nieko tau nesako. Man sako Vokietijos geriausius laikus. Same. Net nereikėjo sakyti, visi trys, mes žinom. O ne iki 3 pergalių čia, iki 3. Ir žinok, iš tos pačios raidės svastika. Zoltanai. Bet tu neturėjai to omeny. Ugnius gerą klausimą uždavė, nes aš tai CS žiūriu tiek, kiek streaminu, tai kiek mes čia jau streaminam? Kokius 5-6 turnyrus. 3-0 finalą matė, ne? Ne kartą.
Ne vieną kartą. O, Samuelis, darau Samuelį. You decide. You can participate in the DHL MVP vote as it happens. Make sure to be tuned into the Twitch. Kas geriausiai palauk Dust'e pasirodė? Vonderlėjus su Džėlu? Yes, have your say. It's the DHL MVP. We'll be catching up with them on the desk at the very end of the game itself. Now, go ahead and talk about these candidates. And maybe in this case, he is him for this Navi lineup. Yank already said it. He's had a fantastic final so far. He's had a tournament again where he's showing impact, not only being a vocal member of Navi, but also showing it in terms of productivity on the server. Absolutely and wonderful, you know, Игорёнь, блядь. on Dust 2, we just saw what he did, how he dismantled Mouse as well in this one. Another one of candidates from the Navi squad. Yeah, he does it with the rifle, he does it with the AWP. He's found an awful lot of impact, and I'm starting to like this wonderful more and more. It's kind of like he's emerging into that star player that was a bit missing in Navi from time to time. Zoltanas grįžo, Samuel. XP as well, you know, from a calling point of view. Fantastic so far. Atleido biški Zoltaną, žinai. Alexi B also having a good series here in the grand final, and now one map away from his second best of 5 win, and the first one at an Intel Extreme Masters. Yeah, would be important for Alexi B to get that win, especially considering his history with best of 5 finals as well. That's gonna feel good being up 2-0. Yeah, again, make sure you're using those Twitch channel points. Go ahead and get that vote right locked in properly so that we can talk about them, or rather to them, at the conclusion of this grand final. Gentlemen, we look at Mirage, and I do bode the question, does it end here? Do we stop this whole thing here? Does the show end? No, Trace, I want to believe, right? I want to believe Mouse is better than Vytas what we kalba see on jau map 1. kažkur čia, gentleman. Right? But you need to wake up. Black Smack, you lose, you're out of the tournament. Nothing more, like start playing with a little bit of freedom, right? Show us what you made of. I'll give you a key ingredient. I need to see Exertion do something. Kokių jam rolių reikia? Such a vital part of Mouse whenever they're playing well. Being the introvert, being the guy that creates chaos towards the opponents, creates space for his teammates. He's had a horrible series so far. He is arguably the player that you can sometimes point towards and say in group states, in less pressure scenarios. Pas jį užblokuotas žinutės? I think Exertion is a fantastic player. Man tai nerodė, kad užblokuotas. There's no way Mouse comes back in. Chat kanale ta prasme. Kaip pas šarmą? Pas mane šarmą tai būna. Reikia paspaust, kad perskaityta, ne? Pas mane tai normaliai. It brings me great joy to tell you that our 1xBet clutch of the event is Monacy. Suskleisti žinutę. You go, Monacy. Got a headshot, time to challenge. It's isolate, flash to isolate the jaw. 1-6 dead 2. This is going B, and then Mayonezai. 1xBet. Win rate'as Miražų pasižiūrėjo 8-7. 1xBet. Ką, tai gerai? Ir nori pradėti užterus. Sakykim, kad gerai. Gaidynas laksto. O kodėl... Hi, Toy man. with Face It. Did you know you can customize your live Ai, streaming tai followers on kad tu turi rolę, sako? Kokią jis turi rolę, bre? You can choose up to 4 different perspectives from the broadcast feed to your favorite player's view. So if you miss a kill, it's on you. No Tai more šito tutorials gal in jisai chat. But wait, kanalo there's nemato, more. šito We've jis ir got you watching you win nematys. Šito tai nematysi, Watch mane, on o tai... Rio while having the chance to get skins and Face It points. Woo, look at this one. YouTube modas, va, meilučiai, VIP. Ne, tai viskas gerai. Tai tu ten viską turi, ne, tai į Tautvydo kanalą neprasibrausi, žinok, niekaip. Čia Tautvydo reikia, ką daro vengrai Putinui. Tai rašo, kad turi YouTube modą, bet aš tai nematau, kurva iš vis čia nieko. Aš realiai nelabai ir suprantu, kas čia vyksta. Kodėl jo dešiniai tada nerodo čia nais kur nors aukštai? Ai, jis gal ne online. Nes Mindė tai va su YouTube modu sėdi. Nors YouTube modo neturi, ble, čiate. Kas čia kurva taisyklės šitas kūrė,
Then jump throw. Ir dar vienas fakes, There is blėt. no specific lineup in Tas this Discordas, example. nahui, Just bang them pisa over the proto, right side of blėt. the wall above the lamp. Netiesa. Future pro number 2. You will throw the balcony Gadu or nepateko į shadow playoffs, tai molly jo. along with a flash. To throw your molly, stand against this pillar and position yourself so the edge Oi, of this žiūrėk, light is dabar man just kaip visible. įdė. Aim Man above this būtų light išmesta, fixture blet. and running throw the molly after a few steps. Hop. This version will Gal only kažkada molly ir the reikės top of prisijungti, balcony. kad ten, Cover blėt, shadow Samuelį instead, mes use buvom the prisijungę same porą lineup kartų. and run Nuobodu, forward na. longer before releasing the molly. Nes neišeina Then trofėjus bounce the flash pildyti. off this wall and pick your timing when to peek out from Palace to support Čia your team. liko tik tais karščius gaudyti ir kad į kitą ežerą varyt grindinti. Along with a flash to help you entry and clear out anyone who could be close. To throw your smoke, O run čia to mus this mokina beam and smokų? find this spot on the floor. Aš galėčiau juos Top of the pamokinti, wall blėt. in line with the left edge of this big brick. Then throw your smoke. Nu ką, gal šauktukas mindė? Šauktukas mindė, na, padarom. Aš tokį patį, kurio iš For turiu your flash, move to the left and throw it against this part of the ramp. Ne, Drop tai down with klaipės, it. kai tu nesilygim, blėt. Aš matau, mane, kad tu padarėjai. Online, tai tu va turi YouTube modą. Future pro number 4. Kaip ir mindė. You will throw the stairs smoke Visi along kiti the čia flash adminai, over the žinok. ramp and a molly for bench. To throw your Admins, stand blėt. so that these beams are lined up together. Tolka admins, na. Aim just to the edge of this wall, about halfway up from these 2 points. Bam. You can use these 2 Pizda, antennas to tiesiog į guide you dangų with. nusitaikyk čia kažkur. Then simply Bam. throw What the the fuck, man irgi Just žiūriu toss nesąmonę. it over the ramp. Bam. Finally, when you have a bit of space on the Čia gal ramp, mu- pull out čia your gal molly mus and šiaip? throw it to the left of your jungle smoke. This will dissuade a CT. Kai ten per from vidurį pushing tos out to the sienos bench. laikė, ne? Jo. A, And bet lastly, į orą, future pro ne į number sieną. 5. You will throw the sandwich Bam. molly along with 2 Bam. flashes. To throw your molly, stand in line with the wall at the edge of this corner. Aš tai nesuprantu, jie mokina, aš esu išradęs smaukus, Then blė. simply throw the molly. It's important to throw this molly before the smoke. O tai Radvilas nebuvo banę savaitę, tai jis banę savaitę. Hei, Radvilai, ne šiandien tau banas nusiema, jis užsimūtinęs, sėdi. Ai, rytoj. Jumping throw over Rytoj. this building and the second as you get to the ramp. Bam. You can throw it Bam. into the jungle smoke Žiūrėk, and tipo potentially parodo, stop kaip a smokus CP from sumeta, pushing. Or parodo, spam kaip through the nušauna smoke. iš rampos. This is a great A execute, but requires some good Normal. synergy with your teammates. If you have 5-stack and Q Įdomu, sėdi dabar Navi su mausais mokosi. inside of Mirage. Jo, jo, mokosi tikrai. Rūkė, žiūrėkit, smokus mokina, blė, įdžiom bыстрei, na. Einam. Tai palauk, aš dar rūkau, įdžiom bысtrei, na. Įkad, O, tyliai visi. Win away from collecting the Intel Extreme Masters title here. Nichuja, o tu gali 3 šiam padaryti, Apsisuk, blė. Man atrodo, po tom užuolaidom slepiasi achuienas šikna, blė. Blade had to deal with a new international squad, and they have come together. They've won a major title this year, Jason, and they are building towards that second major, a title here in Rio. Sėstų, kur bomželina. You're exactly right, and they have cemented themselves as the most dangerous and best team at this very moment. Jinai ten parašė, žiūrėk, matai ant pietuko, kaip myli Hakalį. Hakalį ir apie mane geriausias mano savybės. Negeria, nesikeikia, balti dantis, na. Nerūko. Nerūko. Šitą ir be smauko sueitų. Tokio dar negirdėjau, labai geras. Tinka į temą, ble. Valet, gal reikia taip sakyt moterims. Gali būt, kad pasisavinsiu, žinok, kokiam bariukė, kokiai numesiu. Tu gal biški tą mergaitę sustabdyk, Zoltanas sako. Zoltanai, xvideos.com, nahu, eini ir tampai, ble, jabdavi. Kiek sekundžių ar vytis? Dabar snukys, ble, kažko varliaus. Tai gerai. Varliaus. Ta patį varlių ir man atrodo. Hakalis senas tavo gerbėjas, pameni tą vyno geriką? Vyno geriką. Klaipėskas kažkada vyno gerdo, aš gerdau. Nepamenu, žinai.
Vyno gerika. Kokie čia laikai, GTA laikai, blėt, Warzone. Čia jaučiu 2-8 Latvijos čempionatas. Ai, Latvija? Tai gal Ryga balzams ten gerika? Nu, koks laikas? Pem, kem 9, kem 8, kem 7, kem 6, kem 5, kem 4, kem 3. Atsilieka to live? Dabar jau gerai. Tu riek nahu Xiaomi, blėt. Kokia granata. Granata, Eina atgal pizdukai, blėt. Ai ne, grįžta. Jis smaukų prisimokė, blėt, per taimautą. Jau taikosi įsigrindys. Galėtų šitą Navi prapist? Na, aš irgi norėčiau, kad prapistų ir kitą laimėtų. Būtų tobuliausia. O, kurva. Oi, Dželai. Dželas nori, kad ilgiau pažiūrėtumėm stabiliai, na. Another great shot from him. Oh, to short. He's alone now in this clutch, and they're all looking at him. So eventually, the low HP should. Blėt, čia visi be kulkų laksto, na. But eventually, Mal is able to take it. They win the first round of Mirage. It's scrappy, and you know, I'll say this to start out Mirage. Let's not worry about the quality of Mouse's round wins. Let's not worry about these rounds that look disorganized, missed shots, scrappy. Let's just see them put those rounds on the board, because that's what Mouse is thinking at this point. It's not the best day. We're not playing the best that we've done in this tournament at all. They need to just get rounds on the board, build some momentum, and the rest will follow it. But for now, as ugly as Gedriukas atėjo pažiūrėt Navi. Mouse take a pistol. Get cooliau. And Navi save. Žiūrėk, mėlynus mes palaikom. Supranti, ar tau reikia tavo kalba? Miau, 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 miau. After the pistol round loss, Eagle in the open gets nothing done. Kur iš pradės baigė Arvidas? Žiūrėk, šiušiu, blėt. Pašal nahui šiušiu. A kai su katinais nešnekat? Aš tai šneku normaliai. Žiūrėk, dabar pasakysiu. Ta gaidiška kurva. Kuro Gedriukai pasakailis slidus tu slysti, na. Žiūrėk, kurva, ką tu čia bulvių maišą bučiuoji, na. Blet. Bulvių maišą, blet, čmoktelėjo. Opa, Vanderlėjus. Davai, pakažina. Oi. Tai aš nieko prieš, Armin, tegu. Aš tam bulvių maišų irgi ką nors padaryčiau, žinai. Aš ne iš rankos. Atsiūs, tik tau reikės fūro, blėt, užsakinėt, kad tu ją man atsiūstum, nu. Should have helped the DHL. He's going to look down into the underpass. Look at Navi right now. They're grouping up. Two players coming towards Catwalk. Yet Ema and Bid over in window. JL and Con. It looked like they wanted to set up a little mid-round. Gerai, 2-0. Instead, Pažiūrim, ar mes turėsim trečią geimą. Well, the defense has certainly improvised and come out on top. Oh! Tai va, per sekundę 3 nuimti. O, kurva, jumpshotas. Oi. Ana jau susmaukant sueitų. This low HP Finn is now into the attack. He's got his teammate Brolin trying to join him. And with that boost, wants to be up on top, doing damage to Brolin. The impact now gone. It's all on the screen. See over the top of the smoke. It stops any chance that Brolin had. O, dar vieną su smauku. Čia ir su flashu turbūt, blė, tik tais. Pastoviai reikėtų Radvilos, kad man flashus mėtytų, blė. Apgrabom tik tais.
He's going to be part of the crew in middle, trying to establish this control. It's fast through the cat smoke for exertion. And there we go. There's an opening kill. Surely they converted 5 versus 3. Blet, jūs suprantate, jeigu šitą prapis, kaip mes norim, kad dar vienas pažiūrėt, gali būt, kad palūžė bus ir kita mepė, blet. Ir tada niukas paskutinis. Ir tada niukas, o niukę galim ir išgraužt normaliai birką, blet. Gal tegu laimi. Galia kojų ratvis flešas, žinai. And maybe that could be the thing. Maybe that this round right here where everything works. Everyone gets the exact fights they're looking for off the exertion opening kill. Maybe we start seeing Mouse get into a rhythm. Bet Arminas parašė prieš šviesą, tai aš įsivaizduoju, Radvila žaidžia CS. Jam net šviesos nereikia kambarį. Kas 5 sekundės baltą kambarį. Dar ir kiemo apšviečia, blet. Gyvūnėliams. But it wasn't any kind of like, it wasn't 5 rounds straight. Yeah, so this has the potential to turn into the best run of form for Mals in this final so far. About to go up to a 4-1. Ekonominis Navio. Something disastrous happens. Žiūrėk su... Kur. Eik tu nahui, ble. Šiušiu pydaras. Kaip ne... Jis užbuvo už stulpo, tai kiek pas jūs sekundžių jūs atsilieka? PM9, PM8, ble. Radvilo namas iš kosmoso matosi kaip CS lošia. Matai, biškiai yra neteisingai. Nes Radvilas ne savo užsimetinėjo, o mum nahui. Tai čia mūsų hatas dega. Bet flashai tai jo, ble. Eikit nahui, kurva. Vienas flashas ir prilipa, ble. Vienas vienas? O kiek? Sakyčiau, vienas. Dabar jau taip pradėjo. Aišku, vienas. Gerai, Radvilas tiesą sako iš tikrųjų. Sakyčiau, vienas pusmetis, ble. Ne, jis nepaminėjo tiesiog. Vienas vienam raundė. Ime. Under a little scrutiny inside a connector, but he gets himself pursuing an exertion once again, opening Mouse up with a 2-player advantage. Navi tried to pull off that very same Nelabai, man atrodo, Arvis. to make sure nobody can get into position. Opa, Alexis. Oi, Aleksėjus. On when to pull the trigger, and they could never find the moment. Jei Wonderlėjus turi mus šauna. Wonderful weights around the corner, and Jeigu Torsi's jis dabar just on that side. Opa! He's into him. He's got to back into a 2v2. Kuris čia, Danari, kuris šaukia? But it can quickly fall out of their hands. Ką sakė paskutiniu metu? Ai. Oh, he can do it, but he's so close yet so far. Eik tu nahui. Būtų Aleksėjus vieną kulką jam pataikęs. Davai laiką pasidarom normalų. Jaunesnis balselis. Tai Klaipėcką tu čia turėjai meni, Danari? Ne, aš manau jisai apie Radvilą. Apie Radvilą? Jaunesnis balselis, davai jaunesnį balselį pašnekėk Radvilai. Arvidai, kiek rodo? Tuoj, dabar nerodo. Kem 6, kem 5, kem 4, kem 3, kem 2, kem 1, kem tram 9, tram 8. Occupying mid. Gerai. Impact. Ooh, needs to be careful. XCB walking O, towards kurva, him. jump shootas. Takes down his countryman. Yeah, taking a big risk to set up the flash play with JL. Duok jam, duok. Vėl pistikai, blėt. Long path to walk. Ten Klaipėckas labuka, bet blėt, kaip garsiai girdės. Dabar tai tyliai, blėt.
Ne, nu tai Klaipėdskai kaip žmonės pasako, tai apsiramini, ble. Viskas aš. Neklausyk, ble, davai pizdėlį. Nu ir nahui, teisingai. Teisingai. Žiūrėk. Dar duok. Kurva. Blemo, kol kas rezultatas tai grinai toks. Nedžiuginantis, ne? Kur tą mikrofoną įsidėjai, dabar žalas girdžiu tai. Aha, kažkaip Klaipėdskas labai apsiramina. Žiūrėk, džėlas šitos 2 iš 3, 100%. Oik tu nahui! Kas čia buvo, ble? Pizda, čiuvus tiesiog. Prabėgdavau. Zerčias. Dėkui už subscribe. Zerk. Able to close down the round before it gets out of control. First timeout used by Navi. 1-6. 1-6, man atrodo. 1-6. Taip. And they've been great when they've had these timeouts when Blaze had Ir his dar už say. CT. Geriau gal tu When we see that ship turn around, things are going sour. And A čia šitai suka? Ką čia jinai laimėjo procesorių? Bulvių maišą. Tau, blėt, salotas reikėjo laimėti, nahu, ne procesorių, blėt. exactly. Čia kaip tie mimai. Užsisakiau va iš McDonald'o salotas. Ai, nu, pamiršo įdėti man salotas. Eina savo, turėsiu chicken burgerį valgyti. Kola, blėt, nezero įpylė. Doing this all event long. Yeah, very complimentary to his teammates. When they do something well, even if it is a small detail, encourages them to keep it up. Exertion, getting it towards connector. Wonderful. Eyes on the short walk at the moment. Exertion, you know how he likes to get around this bench, peek up into short, try and Opa, gerai ištreidina. maneuver coming out of Palace. Unfortunately, it's just one this time, and it's not going to be able to put his team ahead. It's Navi up into Šitą prapis be kovos irgi neįdomu, nahu. Šiauomis gaidys, gavo atgal, nahu. JL'as išeina. Neišeina. Well, you will have known that Navi have a page in their notes about that Halls play from Broly. JL just calling out. Nice! Good nade, good utility work. This And Torji stuck in the What open. Beat it clean off. Šešitų. And out of a timeout, Meta Navi sako. to their winning ways. Šauktukas mindeno, tai mes klausome. So many adjustments they make out of these timeouts. 6-6 You go padarysim. from zero stopping power on your defense to putting up your best round Žinok, yet. 4 pasidarytų ir aš In the sakyčiau, hands of wonderful. Čia terų mepas nesmaukai, čia pizda, Mouse nahu. to have to deal with. I mean, his Dust 2 performance was lights out. He was the bane of their existence. Kai moki tiek smaukų Mirage, kiek aš, tai čia grinai terų mepas. I mean, I gotta give him credit. I like the call a lot, that even though it goes against him, they've had so much success in middle, and then you call for Į that kuriuos kind of karbus tari? surprising Į shot. šituos? Grinai terų mepas, nes tik iš terų mokymų. O JL'as. Broly can take advantage of 15 it. gyvybių beliko. Nieko, bus čia. Tiesi galvom, nahu, šiaumai. Zaibys čia rodai mum, nahu, vien dūmose visi. Dūmų pilna chata, pilna chata. Step made by exertion, so Ima knows one's in con. Džėlai apsisuk, blėt. Oh my god. Okay, Xerxes not going to be happy about that. Smoke blows open. Ir džėlas nuėmė, va taip. Much better. Kurva. Last 2 rounds here for Navi. Vengras, bet kas daugiau, Will nahu. hop up that ladder with a kill in the AWP, but there's still a lot of work to be done. Plenty of time. Gerai. That shot, ooh, should have chimed in for wonderful, a missed opportunity. And now he's under a little bit more pressure because he's got to worry about short. Ay, ay, ay. Unable to capitalize even on that. Oh. Second time advancing, but eventually it all falls to Impact. He's got a second kill in it, but does he have more? He's been so clutch in this tournament so far, but this would be a Džemšutas vienas, nu davai, du prieš vieną, blėt. XCB takes a breather. He's given an Eik arm. nahu. He's given a chance, but Impact can't take it. And Vatai! then the P comes in Alexei. and close him out, and they don't let Impact get into it. Alexu. Really good job from Alexei, playing that very Implantų smart, kažkam reikia matai. waiting to take his peak. He had his teammate Ima on catwalk, making Nu, sure tai- that Impact couldn't cross into him. Tai Turkija, varik, na. Ką tu Brazilijai sėdi durnelina? But even with the few they're putting in there, JL and ladder room the past 2 rounds in a row, they're making it costly for Mouse to get control in mid, to get control and space up catwalk. Dabar tokios mišrios Now emocijos. Navi have taken the money and the weapons away Ir from laimėt, them. kad... Sit back with no armor. Na.
Mišrios emocijos, norisi, kad Navis laimėtų, bet ir norisi žiūrėti. Ne, blėt, geriau laimė ir viskas. Ir einame žaisti. Nu kokį mes žais neįdomų, Ne, mes ne, ne žais. dėl žaidimo, na. Tu rieki, blė, čia nuisinu. Rieki, blė, ten draugų, na. Probably. I mean, nothing else exciting is happening. I guess that's... Yeah. He's like, I know what I can do. He's like, if I spray this banana on the wall, Everyone's gonna want to see the banana. they're definitely gonna spectate. Čia bus pratęsimas, žinokit, yra čia aš tik tiek All right, galiu. so goal for Mals is bomb plant. paskui jau 3 kaip players in gyvas, holes. They've got no flashes or smokes to help get out. vienas, Thankfully, they have a pretty forgiving E, defense. laguojat, blė. Valerijus. Pizda pas mane pasisuko biški. Now, this is probably not going to be a round Tau win for senai Mals, pasisuka. but if they can get out and get the plant, Daužo, daužo. For Navi, they will celebrate it like it was a gun round as they now move forward to 4. Kurva, stipriausia pasaulio komanda, na, ką jūs norit, blė. In the previous round, that means they can get the AWP out here for Torji. It's got to start making a difference. Nu ką, dar turim indės Initially a biški. very strong start for Mouse, but you know that Navi are capable of coming back into this game very quickly, and we are watching O, that happen blėt, before nusisukau our ir very papiliau eyes. vėl ant kilimo. Nu, jop tvai man. Gerai, kad dar servetėlių neišnešiu. 7 at a minimum. O pavadarlėjus dabar... Ai, nieks neina. Užėkit, blėt, į midą. Wonderful. In previous rounds of his AWP, it has mainly been the rifles Tai jau doing the dabar heavy gali lifting over the neit, last na. couple, but you know eventually. yeah, he used all his power on Dust too. It's got to recharge a little bit. Blėt, tas kilimėlis, aš negaliu patikėti, kad jis dar neišyro. O. Persona, nu. O, dar. Ai, Quick shot kur. for wonderful, but doesn't land. And around the Blėt, smoke, ir he might Persona. get spotted. Blė. Great start for Yeah, Mouse. bleh. Another 5 versus 3. This is what was working for them Yeah, early bleh. in this half when they were getting such Yeah, bleh. openings. And a return to the Davai, darkness, Aleksi, and a nahu, return eiso, to the nematėm winning tavo, ways davai, for duodi. Mouse. A 7th round is collected. Gerai. Just Alexi to prevent that clean sheet. He'll take Yeah, Shuey out. right. 5 players staying up for Navi in this round, and they know where he is. So Nice adaptations from both teams though throughout this half. You can see Mals. O, va taip. Daiktų, nu. Aleksis, kurva. Vienas, kai niekam nereikia aiškinti, kur vaikščioti, irgi gali pašaudyti. And they do it cautiously, they do it as a group, and they're able to find 3 pits. And again, without going fast, without giving away the sound cues and utility cues when you're making progress, Navi have no clue when it's time for them to really pounce. And everyone just gets lured into a fight that's disadvantageous. Nu, dar vienas labai malonus. 3 štukas čia į Rio žiūrėjai? Ne, tai jeigu varyti reikia kur arti bus, tai Katovice. last round of the Arčiausiai. half, Navi's money not fully broken. They'll start Opa, JL. battle, and JL sprinting into the underpass. It's a great opening. It's fantastic. There's a risk involved, sure. And Yimpat's coming in to try and trade out JL before he's been fully able to retreat, but that smoke is going to keep JL alive. And in fact, he has a pathway to get back into connector and stay up completely. Yeah, a little last glimpse, jumping on the bench and looking over the smoke. Alex, saying, yeah, "It's clear, it's no one's the walking up EMS catwalk, market. they can't be here." I see nothing for the moment. Kas nešokinės? Kas nešokinės? Molotov in towards the van. They'll trade. Molis kurvas sudegino nahu džemšuto 14 gyvybių. Palace waiting for his time to strike. He's going to have some Džemšuto? teammates coming Jūs with him. našarasat? Torji and Shuey. We'll go through the ramp, and Yimpat's a long way off. This might be his best chance. Either they take the mid, just destroying it so much that the round's done with, or they themselves have gotten destroyed to the point where there's no ability. Keista, kad tu, blėt, tik trečiam mepė supratai šitą, nahu. This might be the only round where he's thinking in his head, I can have a huge influence on how this plays out. JL, he's got wonderful beside him and bit within the bomb. Tai jeigu nuvarysiu kažkada į Katovicą, tai tikrai paleisiu kažką. Laivą. Pažiūrėk. 35 seconds. Yeah, give it. Palace begin to go. They realize they've got to go now. Straight into the open. Davai, davai! Gerai. He still gets Kurva. away with one kill. Trades quick from Brolin out of Palace. But a 4v3, numbers still side with Navi, but that can quickly go the other way. Especially with the smokes down here, they're going to try to Aik tu, nahu, atsisuko. Back, and that's a problem here for Mouse. With 15 seconds left, they got to pick up the bomb and get it to the site. And Emma realizes he can be disrupted. Brolin taking down. Kas čia vyksta, blėt? Kur mes esam, He nahu? recovers that bomb, but it's all about the plant. Wonderful. Davai, vadėliau. And it's all on Emma now. 1v2. As Mouse looked to round out this first half with an 8-4 scoreline. Gerai. Lowas. Lowas. Kills good on Yimpat.
Blet, bet jo vieta čia, jis nieko nežino, žiūrėk. Ai, dabar į ten, kur gali 4 vietas išlysti. Surely it clicks in Imma's head soon. Eventually, when he clears out the site, that he must have got towards CT, but no, he's still looking at triple. And Brolin doesn't buy it. He doesn't buy the defuse. Imma runs right into it. And closes 8-4. Mouse with some life in this final yet. Koks res 2-0, Marizu? Aš nuo momento supratau, kad jis ne JL-as. Nu, aš jau šoku, blėt. Aš jau biškį bandau save prie klubo pripratint. Va taip judi ir klausyk, man ir smoko nereiktų su tavim. Net Radvilo flešai negelbėtų. Labas, Kamilė. 4-8. Taip, nėra blogai. Tik tai reikia dabar grįžti. Nėra, viską galima grįžti. Dar papildymas užtektų ir Molotovo ant veido. Šitai nežinau, ar kada nors pasakysiu. Dėl smauko tai pasakysiu. O, Vesiksas maikučių prisipirko dar Katavicai būdama. Viduje gali netyčia. Turi minutę 30. Žiūrėk, tas skrolina. Ar naga lupinėje? Nagus žiūriu. Что-то не так маус нажимаю, нахуй. Блять, ноготь за большой. Или мėdai drasko. Čia man? Kas čia man? Padarom, Hebra? Nu padarom. Žiūriu, kad jūs šauktukas mydė nebėra. Ai, rašot, blėt, prapisau. Padarom, vaikinukai, blėt. Reikės leistis vėl. Taip, gerai, aš jau 4 pabaiginėjau, turiu dar 2. Taip, kad reikia, kad Navis maksimaliai kitam map'e laimėtų. Čia jau max. Tai pala, rytoj pirmadienis? Jo. Ko tiek mažai užsiperki, nes rytoj į darbą man, blėt. Dėl to. Aš kai darbų nereikia, tai žinok... Antradienis? Ne. Aš žinok, kai darbų nereikia, tai užsiperku... Kaip pasakytų komentatoriai Navi. Užsiperku. Jau tokiu metu, manau, 10-ukas būtų įtvotas. 22-27, ne, jeigu į darbą, tai 8 būtų. Šiaip dėžėm šlagerių aš pats darau didelę klaidą. Mano alus Heinekenas mėgstamiausias. Po €15 ar kiek ten vinotekoj. O aš perku po €8, blė. Tai man reikia užpirkti 2 dėžės ir turėti, bet tada išgeriu po 12 į vakarą. Ir 2 laukias iš karto.
So if you're Mouse, you can Gerai, žiūrim už čia. Oi, bitas! Oi, bitas! Ai, ten vadeliai. Ai, landing shot after shot. That's a 4K from Torsi. He's just killed everybody in middle, and suddenly it's only JL. Džiaugiasi gavęs sporto abonementą. Not able to get this ace. He's actually got a sick timing on this. I don't think they don't realize. Blet, labai blogai, kurva. Oh, in fact, he's coming back to check it. Now he sees him. JL spotted. No longer does he have that element of surprise. And Torsi down below. He's got all. Čia iš apačios taip nušovė? Ką tu džiaugies Vengrija, tu įbanas, nu? O Jėzau, koks laimingas jis, kad ten krūta, blėt. Rublių gausiai subinien gaidina. Pizda išė priešą. Išeisi vybau? Yeah, nice clean shot at the end too. Išeisi vybau ar keturi? Taip, eisa. Eisa? Eik tu na. Ir yra 5 žaidėjai. Kodėl būtent šitas Putino bipčiulpys turėjo įsaipys? Tu man paaiškink. Kodėl jis? Atsakyk, kodėl tavo mordą žydis. For the rest of us in the back of our minds, it's like, well, it's still a long series for Mouse. Yeah. Ai, tai va kaip jie tikrina. For them, it's one map at a time. For us, it's like, yeah. Celebration. Блядь, ну шо. Metė, nenumetė, blėt. Užflešino. Navi no buy in this round, just Glocks. Šiek tas kiek šokinėjo, jie jau priartėjo, bet nei kart nepamatė. Laiku, blėt. Because the comeback begins in the next round, and he's making sure this first gun round that Navi brings to the table, everyone's on the same page, ready to go. We see him make use of these full ecos in the group stages just to have a more in-depth conversation. O, va, čekas. Oi! Eik tu nahu, kurva Xiaomis, blėt. Short blasted away by the Deagle, and the bomb play is huge here for Navi. Labai gerai. Deagle can give him one more. Okay, Alexi's gone down now. Not able to recover any of the weapons. But yeah, bomb plan is wonderful. Nu gerai, bomba padėta, viskas gerai. Bėgo aš greitą pačian. Ką jūs mažutės norit su manimi pačian greit nubėg? Nematai, ką rašė? Ne. Aš žiūrėjau į burną, kur kišiu. He is human after all. Ema just gave him 5 dinks to the dome. Give him the beans. 10-4 and a timeout used by Navi. So after the chat from Alexi, it's a chat from Blade. And burning a timeout early just because of the scoreline. 6-round deficit. Blade doing what he can to get Navi to start storming back into this third map. Nu dabar pagal idėją turėtų eiti. We've seen improvements almost every time out of these timeouts, even in that first half. Blake calls a timeout. Navi win a few extra rounds in the first half. They weren't able to keep it going, but there was an obvious improvement. Let's see what their T-side first gun round looks like here. AK's on all 5. No AWP in sight for the hands of Wonderful. We have a quieter game individually from everyone at the moment for Navi. The fragging output has not quite been there, but maybe this is where they turn that tide. Dorsey in the window. Eats that grenade up, or that smoke. Lets it hit off his body. Very tentative opening to the round from Navi, staying far away from all the utility raining in. Just now stepping up with the nades and the Molotovs have been used by Mouse. Bomb has shifted back to the A bomb site, joining up with Ką turim 5 prieš 5, vis dar nieko nepropisau, nachai. Šiušiu žiūri iš dženglo. Tikisi lange, Alexis jau palmės apžiūrinėja, ten paėmęs smauką. Į langą tikslus smaukas. Not too far off, damaging Alexi B. But Navi now under a minute left. Big powerful. Va taip bitas išeina, gavo atgal. From Bit, but he's traded. And Brolin's stuck in the sandwich. They know they got to deal with him, and he knew. Gerai, Džielos, 2 headshotai man neparodė, Alexis irgi headshotą. Ir prie Alexis šortė paskutinis žmogus. Jumpshootas, atsisuk, jeptoj mat.
pair picks up the M4. The danger of a player playing in the Cody like that, it feels like such a strong game to watch out, but he doesn't want to give away his position. There's also a hunt here. Tau viskas gerai, aš nesuprantu. Tautvydas jau Discordo ieškojo, blėt, atsijungt. Not enough money built up yet. This is their first round win of the second half. Ką džiam šutai, na? Bijai viens prieš du eit, blėt. Kur tu nebijosi, mažas piplinach? Follow-ups from JL were sublime. Pizda pas mane nebepakrauna. Atkrovė. Dar lagina, dar pasuks ratuką turbūt. Čiuvai sėdė arenui, ble. Kur Jordana Butkutė koncertuoja. Kompo pasistatęs į žiūrovus žaidžia. Tik kur nusirito šitas pasaulis, ble. Ir prišyk tenais. Oi, teisingai, na. Torji's glass cannon. No armor behind this whatsoever. Well, it better work out. Rodo JL'as 2 kilai, blėt. 11, na, nepizdyn. Navi take mid control decisively right out of the gate. They've swung very wide. That AWP without armor is relatively safely back at the ticket booth at the A-bomb site. Tie jau pinigiukų nelabai, jau mažin. Don't save any players. This could be Navi's ticket back into this game. Yep, this is a very, very critical round for both teams. This decides whether this comeback continues or whether Mouse is just going to march towards that third map victory. No money on Navi either. Losing team is going to have to drop down and take an eco round. Kaip tai nuo mane, ble? No funny. 3 štukas Jimas turi. Bitas 2 beveik. Smoke into the window. JL's going to push through underpass. Alexi be out top mid Ką? with him. Putting the utility in place for the A site again. Navi look to try and attack this A bomb site with 3 and JL freed up. Oh, both mid players have died in a second, and now they can focus entirely on this. They don't have to worry about mid. They don't have to worry about anything else because Navi's final 3 players attempting to break through this A site, and so far so good, and it just keeps getting better. It's wonderful 1v5. Got a headshot on the first, second is sick. 2 nuėmė. 3 liko. Ai. Man atrodo, mes turim susilaiką. Mauzų kofas buvo 9, remontai, man atrodo, visko laimėt, o ne Miražą. Pažiūrim laiką, vyručiai. No. PEM 1, PEM, KEM 9, KEM 8, KEM 7, KEM 6. Gerai? Gerai. 11-5, davai, blėt, tai prapys irgi neįdomu. Aik, nahu, tu kūną. Reikia į Navi parašyti, kad aš jau laus neturiu ant Anciento dar turiu, bet ant niukas jau ne. Darykit kažką, nahu. O tai atšauksiu maikučių pirkimą, blė. Aik tu, nahu. Wonderful couldn't commit too far to try and get that weapon back because he did have the bomb in his possession. I mean, it seems obvious this round is pretty lost for Navi. They feel like they didn't have the resources to do anything team-based, take control, try and get the defense to move. Everything's been individual. And both AKs dropped in their respective fights. Look how disciplined Maus are as well. They're not giving them any of these easy 1v1 fights. They're not giving them any openings back into a round like this. If not, Ginkla, blядь! Push themselves forward into this battle, and Alexi B's got one. Now, Wonderful has picked up that AK. He waited all round long to finally come out of ramp. But with 30 seconds left, how much can they really do? And the answer is nothing. 12 rounds for Maus. Back with home Mirage. Nu va, norėjai propisti. Dabar neberamu, ble. Neramu, na. Dominant enough, I think, to help them forget about Dust 2, right? Dominant enough to get that out of the equation, out of their minds, moving forward. And the conversation after this for Mouse is going to be like, now the finals truly start. You know, we feel like we probably haven't been there. We had Inferno in our hands, lost that, destroyed on Dust 2, but now the finals can truly begin. Because Mouse have allowed Mirage to get him some confidence, get him some rhythm. Kad ten varliukai rėkauja.
Opa, Džėlas jau nuėmė vieną. Maladėts. Match pointas, dabar visada match pointai bus, nahui. Ai, kur. That certainly will be successful. Immo to fall in the apartments. And now this is the follow-up play that's just brutal for Navi. Exertion pushing up the stairs at the moment. That frees up Yimpat to move towards Catwalk to rotate back towards the A bomb site. Exertion has just basically cut the map. Pareina, dublė. I know how powerful this position can be. We've seen it in the past. Exertion about to... Oh! Nice. That's one hell of a clear from Bit. Yeah, I didn't really Žiūrėk, Džėlui Kalašiukas uždirbtas. 4 prieš 3. Shuei playing inside the A bomb site. Torji and Yimpat playing together over at the B site, but eventually Torji's gonna have to take his gaze away. And Navi picking exactly what their final move is gonna be. One player on ramp here, Shuei. ACA. See them coming his way because instead Navi have elected to go Palace. The information that Shuei's gathering doesn't matter much because he knows there's a second avenue behind him which Navi is taking. Tram 5 sekundės. But it's given him safety. If they come out halls, this suddenly becomes a really strong position because you've got cover and no one to worry about from behind. Now he doesn't realize there's no one coming from that angle, but he spots... Šešių, blėt, rampui ir tik paliubomu nieks nepatikrins, blėt. Šešių jau girdi. You've got JL lurking in mid with an AK-47. He won't commit himself to the bomb site or up con. Ai. What the nahui, blėt? That's it. Mouse have to back away. No point in risking these weapons or the money. Eik, džemšutai, blėt, jau saugok tą ginklą, blėt, bet šaudė šių. Padarom, blėt, 12-6, 12-7, 12-8, 12-9, 12-10, 12-11, 12-12, 12-13, 12-14, Supratau? Dar ir kurva tas Vengrila, blėt. Dar ir kurva tas, blėt, remont hujovo radiator pavėsal, na. At least that's carried over. Yeah, and it still hurts a lot. And I mean, Navi doesn't exactly have the money to go Sveikas, for those Andrei, kinds of labas. hunts, but they're basically just saying we're down so much that one of the ways we get back into this is taking the economy away. So it's worth the risk of that hunt to try and take out one extra weapon, force one extra rebuy, so we can get that relief a little bit. Jie laikus suspaudėt naujai. Kiek yra laikų? Parefreshinkit kažkas pažiūrėkit. Good clear from Bit, good Nes čia, blėt, žiūrėkit, na. That one secures it. Kiek? Now still have 6 Ką? chances to close out Mirage and take us to Ancient. 100 pram. 100 ram? 100 ram daug. Gerai, šaunuolį. 108, man rodo, ble. Nice, maladėts, vaikinukai. Šaunuoliai, na. Šiandien švesim Navi pergalę, blėt. Пошел нахуй, tu kurva! Eik tu, na. Eik tu, nahui. Eik tu, nahui. Eik tu, nahui, blėt, šiušių gaidys. DJ Maxas pasubscribino šitą kanalą. Tikiuosi groji gerą muziką. Dėkui, DJ Maxai, už subscribe. Gerai, piskit, parūkit, blėt, ir ateikit prapisnat. Gaidžiai, blėt. Ką čia žiūrėti šitas pakata? O, Deivis! Subscribe, Deivis, Deivis, dėkui už subscribe. Blet, va čia yra labai blogai, ką darė šitas, nahui. Xiaomis. Aš puikiai atsimenu, kai jie ten mirdinėjo ir nesupratau iš kur, blet. Kaimynas jau neskambinė. Labana, vaikai, labana. Nauji kaimynai, ne. Jie net numerio, mano, neturi, tai nežinau, kurie čia rašytų į grupsą, blėt. Blėt, į kaiminystės grupsą. Kakoj tam pidar, blėt, ariot, nu. Sons of Gaben. Sakai? Jėla, aš tikiuosi. Reikia pergalyti šiandien.
frags by the hundreds, and if he were here, he'd consume these cunts with mollies from spawn and spray downs from his ass. Ancient, jūs prisiminkit, kaip JL'as atrodo Ancient. And I see a whole squad of my countrymen here, in defiance. You've come to frag as legit men, free men, and free men you are. Labai laukiam, labai laukiam. Puikus laikas, sakyčiau, jo, laimėt, žiūrėkit. Jeigu laimim, No, we will surrender. baigiam prieš 12 su taurių pakelimu. Wow, puikiai. And re-queue in a while. Dying to the next cheaters a few games from now. Would you be willing to trade all those rounds from this game to that for one chance? Just Vaidas pasubscribino, dėkui Vaidui subscribą. Sveikas, Hakali, norėjau paklausti, ar Klaipėckas atsigavo, ar vis dar užsidaręs. Šiaip bandė atsigaut, bet nežinau. Klaipėckai tavo heiteriai atėjo. Bet Klaipėckai, žinai ką, tu turi jam priešnodžių šitam. Taip. Žinai kokių? Aš tik dabar pamačiau. Šiandienos tematika priešnodžiai. Tu jo gražiai paklausk Jonui, ar nenorėtum nuo Vilniaus iki Maskvos tilto pastatyti, blėt, pėstiesiems? Jo, Eiridai, jo. Tu jo kartais gražiai paklausk tiesiog Jono. Nesakau, kad stumk, gink dievė, ne. Tiesiog gražiai užlaus. Padarom, Jonai. Right, that was apparent from the way they approached the T side in some of those early gun rounds. You know, a defeated team doesn't take those sort of risks individually. The players, you know, being really aggressive, whether it's Shui on exertion, depending on the spawn. Or the approach, right? They came out swinging and managed to prolong this grand final. One may argue that Už pusės valandos? Tu nahui, blėt. Negazdink, šakutė iškrito ėda, blėt. Pizda už pusės valandos. Ai, matau, Jėla dabar ilgoji pertrauka rašė. Ką mes darom? Geogeserį nahui? Galim Geogeserį einam? Davai. Tik iškart sakau chatui, kurie nežaidė. Tik su savo nikais einat. Jeigu aš niko nežinau, jeigu niko nežinau, parašykite į chatą, kad būtų toks pat nikas. Arnai, labas. Puikiai, puikiai. Ble, čia tiek žiūrovų, čia gali būti, kad aš nieko nežinosiu. Hitas nematytas, Reliuks. Man atrodo, šita taisyklė bus labai blogai. Ai, va, Reliuks yra, Romualdas BMW, jeigu ką. Ai, čia Tautvydo draugelį. Oi, ne Tautvydo, Klaipėcką. Įmesk čia, kur nors nori dar. Čia yra. Kur čia? Į Discordą? Į chat kanalą įimu. Blet, jinai visą laiką ten bus. Blogai. Blogai, eik į YouTube greitai. Tai man įmesk į privatą. Eik tu, nahui čia prie. Hakaliukai iškart kiką gauna. Sakiau su savo nikas. Voras, Mindė, Myslius, Elis. Eik tu, nahui, aš tokių nežinau, ble, čia nieko. Karoči, Bibi aš dėjau, nahui. Žaidžiam, pizdu čiteris bus, ble, kažką užbaninsiu, nahui. Kalli. Įmes mane į privatą linką. DC? Nu kažkur, nerandu į to YouTube. Įmečiau. Laba. O, ir Gandanėlis jau yra. Ir Zoltans atėjo.
Well, let's talk about Ancient a little bit, Jacob. And, Kada face to face? Ne, žinau, nutėliu. Mirage here in a second, but let's talk about Tai čia Ancient pusė and what cheaterių that bus. could build into if you're Mouse. Žiūrėk, jie net neberašo niukų, blėt. Kamilė, Kano atėjo. Now you've gotten the chance to really run it all the way back. Ancient is a map that Navi like to play. It's a map they've even been picking in best of 3 scenarios. Nu davai, dar... Dominate their opposition on. I think when we O, DNR į vietą įtėjo, DNR yra. Mažtuonių kurva. Davai 100, visi sušokam. Davai, linkas šiaitė dar. Junkitės. Tik kurva, pabando cheatint, nahui, atvažiuosiu mamai kažką padarysiu, blėt. Ne, nepadariau dar. Ir kem sekundžių bus, taip kad ruoškitės. Tram 1, Gretukas dar atėjo, pažiūrėk, Tram 1 jau. Tram 2, blėt. Julius, ne mūsų Julius. Klaipėckas šitina, jo, šitą žinom. Klaipėckas mūsų turnyrus. Aš jau Klaipėckui kurva mokslus apmokėjau turbūt Olandijoje, blėt, su prizais. Jis pastovi laimi. Ne, sukinėtis lygiau reikia. Tram 4. Davai, linkas dar yra, varykit, pizdūno. Varom. Pat jau čia nieko nesužiūrėsim. Einat, GeoGuessris čia yra žaidimas. Kas nežinot, kur mes čia jungiamės, čia reikės atspėti šalį. Varykit. Galima telefonu, planšetę, telikė tik negalima. Su pultu, blė. Gerai. Nedidėja. Nu va, to išsikrauna ir einam. Gal per tą laiką dar kažkas? Ne? Atėjo, Kristė. Kristinutė čia tu? Vso, gerai. Važiuojam. Visiems sėkmytis. Jeigu baltas ekranas yra prieš we've learned over the years, it's respect underdog. I think that goes without saying, but it's also needed to be said from time to time. Blet, Klaipėcko kalbos, nahui. To these Mouse team comps. Tai čia labai paprasta. I'm going. Coming, I'm taking mid with you. Yep. Yep. Okay. They don't have hope. Good job, guys. Good job, guys. Very chaotic round. I love the precise communication there. Good job. Guys, that's a Mouse Counter-Strike, right? Yeah. Loaded nice clutch as usual. Dabar tai tikrai manau, kas paskutinis baną turėtų gauti. Aš tai nežinau, ką jūs matėt, blėt. Ne, tai bet šiaip sakau, iš Tram 5 žmonių, tai manau tikrai paskutiniam galima baną išrašyti. Prišaudė, blėt. Spraitas pirmoje vietoje, na. Aš 13, blėt. Myslius antroje, mysliau, na. Čytinės? Aš 19 su 200 km. Valdemaras Voras Zoltanas, toks penketukas, važiuojam toliau. You see that building back up Shuhei as he is in the driver's seat is somewhat responsible for that in a way. O, tai čia labai. Oi, tai čia jis pizė. It was a little bit similar, listen, on Inferno, they were right there, but some čia labai jau per aišku netgi. I think Mirage is an example of how it looks like for Mouse when they play clean, right? And when they play discipline and when they finish the job. Čia jau per aišku, that's what gives you confidence coming into Ancient now. The only issue is the way they played Mirage and that fast pace and that willingness to fight in middle that we saw constantly. I mean, if you're Navi, you can back down from that. You don't have to fight. Čia jau per aišku, blėt. Sort of like force the pace of the game to be slowed down a little bit. And if I'm played right now, if I'm LXB, I probably Eik tu, nahui! like to play a high pace of Counter-Strike. Albanija ir dar du atspėjo, kurie nahui. Zoltanai, blėt, pabandai čytinti. Ir tu, kurva, gandonėlį, blėt. Tautvidai. Kaip tu atspėjai? Pagal Mercedesų kiekį. Pagal ką? Pagal Mercedesų kiekį, nes Albanija yra daugiausiai Mercedesų. Nu gerai, šį kartą atsimazinai čyterį, blėt. Zoltanas pirmoji, gandonėlis antroji, Voras Kano, blėt, ketvirtoji. Gedriukas. Gedriukas savo YouTube'ą turi, pasupino tik ką mane, na. Čia labai paprasta.
that into words backstage. How does it formulate? How does it go down? Yeah, I think for Mouse, you're just sort of keeping the belief, right? You were saying, okay, first map, we threw it away. Second map, we never really got a foot into the door. Third map is an example of, like Cyclone said, Mouse Counter-Strike, right? Like what you're capable of, and just try to deliver that same level of play on Ancient. Kiek iki mačo toj? If they can do that, Iki mačo 18 minučių, tai dar ilsimės normaliai. I mean, if they were to lose to Navi in this grand final and after having shown what they did on Dust 2, it wouldn't be too big of a surprise. So I think again the underdog role. Kurva, čia net miestų šaudo normaliai. Jonas, blėt, Kano. Kurva, Kano, blėt. Kano. Jeigu jie va googlina pašoniai, blėt, parduotuvės, nahu, tai taip ir žinau. And that's why they will benefit more from this extended break, right? Like Turbūt žvengia, blėt. Sort of refocus his boys, refocus his team. Gerai, aš tai čia nichuja nebambum, nahu. After how Dust 2 went for Navi, so a lot of the times we actually see these best of fives, a team just close out 3-1 after the break, right? Because you really can nail down on the details, right? Gives everyone a chance to sort of reset. So we'll see if Navi is able to do exactly that. But what does that look like in one of those big pictures? And I know we talk about reset and there's mentality and there's competency and like what you're capable of doing in the next match. Negi Norvegija, blėt. But, you know, at this point, Macedonija, eik to nahu ir visada, čia kai su tiek žmonių žaidži, visada šalia kažkas bus, ble. Šalį net pavarė. Kamilė? Kano vėl artė, nu kurva. Prie gretuko, Gandonėlis vėl artė. Nenervo Gandonėlį. Especially compared to certain sports, but from a mental point of view, if you're starting to feel hungry or you're, not in balance in terms of your nutrition, you are losing focus over time. So I think that's one part of addressing it, and then just getting a bit of a break, half an hour, get some food, get to chill, get to talk, and loosen up a little bit from a player point of view. It's so tense when you're Aš turiu mintį, bet ją išreikšiu paskutiniam sekundėm, nes aš labai gerai žaidžiu ir nuo manęs gali nusikopijuoti. Aš net nemačiau, kurioje aš vietoj. Aš dedu čia. Yra kaip yra. Suka! Aš 9 vietoj, 10 papuoliau, blėt. Pagaliau. Voras 1 vietoj. Kano 2, blėt. Dėl Kano čia aš dar įsiaiškinsiu rytoj, nahu, ar jis ten nieko nechimičina. Jonas į Baltarusiją tiltas 3. 4 Gandanėlis. Ereliuks 5, Kamilė 6. Abela Danger, 7 Kristė, 8 Hakalis, 9 ir Valdemaras Tomašė, 10. Gerai, vyručiai, vis grįžkit. Sveikinam beje vorą su pirmą dieną. Ką tu išsiaiškins? Aiškinsi, kaip tu kurva pavarei taip. Linkas čiate. Junkitės, o visi, kas žaidėt, grįžkite į lobį, kad nebūtumėt juodi, nes kaip paleisiu, jeigu jūs juodi. Aš ten gyvenu, kur tiksli vieta buvo. Pizda, mes čia kūro net papuolam prie chatos, blėt. Pauliau, Kano, aš to paaiškinsiu, kaip įmanoma. Paskui, nenoriu visiems kelti, bet yra įrodymai. Yeah, I just want to see what the approach and the plan is for Mouse on their CT side. That's where they're going to start off on Ancient, because Navi, a lot of their game revolves around taking map control, sort of applying pressure at a number of different places at the same time, and then sort of stopping and leaving you guessing. And then you go for an information play, and that's where they're ready for it to punish you, right? And that's where they actually go on and win the round. So how is Mouse going to be able to re-aggress, find information, maybe even find Kur kem 4 smūgiai? Kem 4 veidai, blėt. Eik to nahui, čia kur... Pratrink neaktyvus. Netrinsiu, nes jie keli yra ir gali būt, kad jis tiesiog continue nepaspadė. Gerai, viskas. 3. Ai, pala, prirūkyt.
Ir leidžiam. Kem 5 jau. Хуй знает net kokie čia nikai, ble. Davai kitą Lietuvą padaryk. Šūdas Lietuvai tai neįdomu. Visa važiuojam. Tik Vilnių, nahui, padaryk. Jau paleidau, Zoltan. Gerai. Ką mes matom? Pavalgę žmonės. I mean, and if you want to dive into the pistol stats heading into the grand final, I think Mouse had played 28 pistol rounds in this tournament so far, and won 14 of those, which is decent. You know, you're winning half your pistol rounds. It's not a deficit, it's not a benefit. It is what it is. But the conversion rate in the second round was the highest in the tournament. So it's important for Navi to win that pistol round, to apply a bit of pressure on towards Mouse. It's funny, and then you see them fumble exactly that on Inferno all the time. Exactly. Aš netol. Kažkas dar arčiau, ble. Ereliuks. Aš toliausiai jaučiu. Vieną tašką gavau 21 vietą. Labai gerai. Kem 5 nukeitų 2-1, tai blėt labai gerai. Labai gerai. Vieną tašką gavau. Čia labai jasnai yra. Nėra čia už ko. Yra, labai yra. Labai net yra. Žiūrėkit publiką. I think he's a really talented and smart guy. He thinks in multiple layers and depths of being an in-game leader. Nu, blėt, aš pamėginsiu va čia, kur nors. Nežinau. Čia labai blogai. O, pokai dar. Tunisija, blėt. Kas arti? Gali kažkoks arti. Albindarius atėjus, gerai. Valdemaras, kas čia dar, Julius arti. Nu gerai. Oi, aš pirmoje vietoje kol kas. Toj nukreisiu, blėt, į 62 naktį. O, čia labai įdomu. Čia DNR'as turėtų dabar pamatyti. Čia gal DNR'as gyvena, blėt, šitoj va. DNR'ai ne tavo triopa, blėt. A lot of talks about how we think about CS, what we want to do in the server on the different maps and all of that. So I think that he is a very reflective guy, as I am myself, and we try to develop both team and as individuals all the time. Pizda kažką. DNR'as arčiausiai, žiūrėk. DNR'as ir į vietą, blėt, pirmos 2 vietos šio raundo. Sakau prie DNR'o hatos. Ketvirtą vietą aš vis dar pirmas. Kaip būtų faina laimėt, bet čia neįmanoma, be. Kem 5 veidai, na. Tikrai yra, blėt, už kur armatūros gali užsikabinti, blėt, ir pasismaukt, na. Blėt, net nežinau į kokią vietą. Ką jie čia žvejoja, blėt, šitose, blėt, vandentiekiuose. Net nežinau, kur dur, blėt. Paskutiniu metu pakeičiau, jaučiu kujo. Blėt, nežinau, kur dėt, nahui. Nu, pizdu pohui. Eik tu, nahui, Peru, blėt. Kas arčiausiai? Arminas. Arminas ir lyga šį raundą arčiausiai. Aš su vienu tašku, Trump trečias. Dar yra blogiau. Paskutinis raundas, ar išlaikysiu pirmą vietą, blėt? O, pažiūrėkit, atspindys yra. For me, also focusing on the orbing is going to be fine. I'm not too worried about that. I've done that for half my life, so it's going to be all good.
I think turning into a rifler is Dalis definitely a viskas new aišku. chapter of my Miestas career. toks. Becoming a top 20 player last year, you know, Man, that's tai not čia just with the nieks AWP, so I am not concerned, and my teammates is not either, so. Bum! Tikrai nepropisau pirmą vienas, tikrai ne! Let's go! Iškem 5 snukių, nachui! Va čia tai raumenis! Pirma vieta, blėt! Dar neprasidėjo? Dar 8 minutės. Kas arčiau čia man? Arti šį raundą buvai, bet arčiausiai Albin... Ai, tai ant 2000 Albindarius. Tai gerai, blėt, pizda. Čia mano didžiausias laimėjimas gyvenime, žinokit. Ta prasme, viskas, ką aš pasiekiau, tai yra čia. Tai reiškia 5 žmonės geogeserį, blėt. Tai gerai, Hakalis, Albindarius, Arminas 3, Valdemaras 4, Myslius 5, Bekemonas 6, Julius 7, Ereliuks 8, 9, Andrelis, Voras 10 papuola. Nu gerai, kad... Tas paskutinį geriau pasakyk. Man nerodo, blėt, tik 25 rodo. Pažiūrim, Kurkano 20, biški, Šeinių, Gandonėlis 18, Arka 16, Jonas, Kamilė 15, Eliga 13, okei. O kur Klaipėdskas? Ką, čia grįžau? Nebuvai Klaipėdskai? Maximas? Ko? Ai, pralaiminėjai ir dabar sakai, kad nežaidėjai? Ką? Ne, aš užsidefinęs, valgiau. Tu pažiūrėk, kiek žmonių ir aš tik laimėjau. Kem 5 žmonės žaidžia ir aš pirmą vietą paėmiau, tu įsivaizduoji? Netikiu. Nu, atsisuk streamą. Kem 9 dabar žmonės. Davai, šok, Klaipėdskai greitai. Kem 9 žmonės pradedam ir tada einam Navižę. Man čia jau kitos ikonkės net nėra. Mes to pasidom. Toj. Visi visi, kem 9, davai vieną 50-uką randam. Va, atėjo 50-uką. Kas čia toks? Ai, Dainis. Okei, visi važiuojam. Iš PEM 1 netgi dar iššoko. Oi, kiek yra už ko kabintis. Vien kabinamės, pizda. Ne, jasna jau? Aš tai užsikabinęs eina savo. Užsikabliavęs netgi, ne užsikabinęs. Aš pasikabinęs, man atrodo. Atkreipkit dėmesį į mano spėjimą dabar. Visi žiūrėkit. Mum nerodys, nes tu kur Pakistano Per 20 pasirinkęs. kilometrų bachuras. And I was like, I will just kill him and try to clash this 1-on-3 because why is he trash talking to me, you know? Like, I wanted to show him that I am the doggy in the house, you know? But basically, Magic killed me. I still think it was a good play. Like, this is how we should. Kur buvai? I think he deserved it. Tai nerodogi. Kur vienas? Net paspaudęs toliausiai. Ai, ne, čia yra tokia. Mum nerodo, kurioj tu šalyje? Aš 3-8. Lyga pirmoji. Karolis, Danaras, Gediminas, Hakalis. Toks 5-ukas dabar. Važiuojam toliau. Aš kem 5 Naujojo Zelandijoje, sako Šeinis. Okay, so here's a pretty important clip. It's 14-14. We play this in Cologne, and again we end up in a clash situation with Sershan. He's always baiting me, as you could see on the new clip as well. And now, obviously, he should have go to the box and make a crossfire with me, but now he's just sitting behind the other box, basically doing nothing and letting me die. Like, I think he played it pretty bad. I don't know what is he doing. Okay, so let's see. Shuir obviously is one of the best IGLs now in CS2, you know, like upcoming IGL. I really like him. Šalį atspėjau, bet kurva apačioj visiškai. Kitam gale, blėt. Tai prasme, atspėjai šalį ir krenti iš 5 į 11, blėt, gal jūs pačiulpkit Albindarius, Klaipėdskas, Ereliuks, Julius, Valdemaras, va toks 5-ukas kol kas. Oh my god. Yeah, he just died. It's like a chicken. I don't know.
Oi, tai vyrai. Pizda. Ble, čia tai yra už ko kabintis, tai tikrai. Dešiniai pusėj pažiūrėkit tie, kurva balti. Į medžius gali pažiūrėti. Ne, dešiniai čia pagal šitą. Aš tokių tai nematęs tikrai. Čia viskas. JL to me is like the complete package of a Ir player. net keliam, He'll do what the kurva, team pažiūrėk. needs. He works hard. He understands the grind that comes with it. But also he can do Žinot, all kuris the interviews, all the media. 6-7 This guy can do it all, and I'm yet to see anything he can't do. But maybe that's something I should test him with. JL, aka J Legend. He's also making content. What the fuck? Serbija, blėt. Kurva šalies neatspėjau, grįžtų į top 5, atspėjau šalį, krentu į 11 vietą, blėt. Ereliuks, Klaipėckas, Julius, Albindarius ir Hakalis toks 5, jeigu nespėjot perskaityti, aš jums visada pranešiu. Nebijokit. Kažkas apspjovė kamerą mūsų, blėt. Of course, in a respectful manner. Sometimes people don't take it that way, but I try to be as respectful as I can. And also to add some extra pressure. I wouldn't call those comments offensive, but whenever I do make one, it's just so I could have more pressure in the game. It makes it a little bit more interesting for me, for the viewer, and maybe for the person. Tu savo keliais, ble. Nu, aš paklausysiu Mindės, bet Mindė taip nedaryk. Nedaryk, man nespoilink. Ai, nu tu yra paspoilinai ne tą, tai okei. Tada gali daryt paibati. Bet tai iš lempo šoviau ir ten pataikiau. Ereliuks, Julius, Albindarius, Hakalis ir Kotrinutė ten 5. Kiek laiko pertrauka? Minutė 5. Tai po šito jau eisim žiūrėti. Oi, tai čia Julius gali kabintis, žinai kiek, blė. Kur yra baltas juodas ženklas, koks yra kiekvieno šaly pasaulyje. He wants to make an international lineup. I asked him about it. He said yes. Yeah, that's how it all began. I feel like at the start he didn't view me as a solid player. Okay. Aš dėsiu čia kažkur. Gal net čia dėsiu. Estija? Didn't believe in JL, didn't really fully Kurva į 11, na. Pizda, Gandonėlis 2 vietą, Albindarius 1. Tai gerai, iš viso bendroji įskaitoj 32 tu? Antrą vietą 5 raunde paėmęs 30. Ir sveikinam Albindarių su 1 vietą. Ereliukas 2, Julius 3, Lyga 4, Jonas 5, Andrelis 6, Kotrinutė 7, Klaipėckas 8, Kristė 9 ir Dangeris 10. Ačiū. Jo, 2 sekundžių. Visa, ačiū už žaidimus. Tokią mes pertraukėlę padarėm. Tikiuosi visiems patiko. Laiką pasižiūrim. 15, 14. 13, 12, 11, 10, 9, 8. Spėjai ką nors? Ai, palaš, netiesiogiai buvau. Ai, ne, tiesiogiai. Nepatiko? 7 vieta. Blet, aš laimėjau. Mes kiek žaidėm? 3? Iš 3 1 laimėjau. What? Už tai padarom mes. Ką reikia laimėt? Needing just one, and we know how solid this team is on Ancient. Yeah, it's been a beautiful run for Mals in these playoffs. They've hit a bit of a roadblock here in the grand final. Blėt, jeigu Ancient neuždarys, tai žinokit, gal gavai kažkai. Blėt, 8 tai tikrai nenoriu. Kiek esam žiūrėję Niuko, neatsimenu, ar yra laimėjęs. Man atrodo, jie. Nes žaidė savo piką, gavo majorę. Ten 13 gal. Savo piką. Tada nebeėmė, bet kiti paėmė ir ten gavo, man atrodo, tai buvo. Kažkur į turnyrą. In this best of 5. Mal starting on the CT side, Navi on the T side of Ancient. 2 world-class squads.
And hopefully this final can start to deliver what we know. Va čia ir pasimatė Klaipėdskas, sako. Well, if you're Navi coming into that, you're hyping yourself up at the moment because Ancient feels like the perfect place for you to Matas Klaipėdskas be čito atėjo Romualdas BMW to. O kodėl BMW? Gerai. Važiuojam. Už ką pradedam? And Navi wants this win right here. Yimpat against the corner has won, and that stalls Navi out. O, įmas. Aik tu, nahu, užstrigo su galva džėlas. Needs a little bit more than what he's already been able to pick up, and a double peek just about gets away from that around the corner before the impact comes in. But speaking of, here comes Bit. Kurva, džemšutas, pašol nahu, blėt. Still fighting, but he's alone. Davai, Bitai. Wow! That he needs to tee up. He's got the first headshot. It's exertion. Vies prieš 3 bitas, davai, Bitai, labai reikia. Both in donut. This would be unbelievable if Bit is able to pull this off. He gets back in, Brolin offers himself up together. Eventually, Mouse will win this pistol round. Caught that double swing at a really nice timing where Bit didn't have any room to slide left or right, had to back up to try and get into safety, and just not enough time or space. Šitam eSports World Cup'e, короче, finale prieš Giduniuką laimėjo. A jo? Ne, nu gaduoja čia, ne oponentas. Vieną kartą per 10 kartų laimėjo prieš Navi, tai čia žinai. Pizda Džemšutas jau keivė. Kicked off their final box. Well, a reverse sweep in a best of 5 final. That's a box that not many teams have been Ir vengras, nahu. Išprievartaukit šitą Putino šliuchą, blėt. O tai mintė tu Labanok nesakei? O, žie. Visi lendat! Gerai, labai gerai. Galėjo nudrožti daugiau, nahu. Molis, eik tu, nahu, ir ten deda bombą. Gerai, turim. Bombelę turim, pinigukų turim, blėt. Visko turim. Minuokit į tą bombą, kurva. Gali į šikną dar susikišti ir puch padaryti. Klaipėdskas šitas geriau juda. A tai Klaipėdskai tu irgi, tu jos šitos varšus vaikinukus padaužydavo į geogeserį? Savo draugais. Čia žaidžia visą dieną CS'ą. Draugai, einam toks žaidimas yra. Geogeseris viską išmokęs, blėt, bortelius, elektros stulpus, blėt, saulės nusileidimus. Tie vargšiukai ateina, blėt, kur ta Ispanija? Tu nahu šiomis. Ne, žinok, Ispanija žino. Čiuvai, kaip blogai mes dabar pirkome. Žiūrėk, džėlas dabar. The smoke AK, but it's much of a risk to go through that, so he'll respect it for the time being. The bomb in the back of Alexi. He'll play in towards Amen. Tai jis pažiūrėdavo į dangų, sakydavo, ryškiau šviesa ir Australija atspėdavo. Klaipėdskai, nu tu... Tu kitus kažkokius atmazus sugalvo kaip čydinių, blėt. Oi, gerai, blėt, išrūkė. Aš irgi tikiu, kad įmanoma. Nes jie šitą gauna, tai blė. Ten kažkokia karvė yra. Mū, kažkokia. Opa! Opa! Oi! Now they're back in reach. 30 seconds left though. Brolin covers off the cave exit. Wonderful falling leaves it just on the Alexi being allowed to come out of there. And JL's not alone. And without his teammates, without his support, this round once again becomes... Oi, tu nahui! Kas čia buvo? Straight through the cave, wall bang on the Brolin, and we talk about him as one of the best clutchers on the planet. Blet, nukarė čia, eik tu nahui! Va čia tai būtų tiktokas ir bus net prapisus, blet, raundą. Čiuvas tiesiog atsisuka per sienas, prtiti nahui! Jeigu čia būtų klačas, čia būtų geriausias klačas, žiūrėk.
Pizda. JL's got a whole list of impressive Pizda. plays on this map. Pistol and armor for Navi, and they're gonna pick up the pace towards the A bomb site right at Torgy's. Eina bombos dėt. Blet, kaip blogai, blet, kaip blogai. Blet. And no access for Navi, slowed down yet again. It's still early going, but now it's looking like they got a whole energy after that map victory on Mirage. Gerai, giklą turim. Nothing start. Dar minusas? O, kurva. Look at the money on Mouse. Any kill that Wonderful's able to get is massive. In fact, like if he gets one more, it's so important. Keep that money low. Keep Mouse in a reset position, teed up for one good Navi round to bring them back. But really tough to find that single kill. Good reposition from Torgy to put the range of the AWP to good effect. Давай, dar vien. Sergei. Nu, nahui. Labai gerai. Tie pinigų dabar turi daugiau net, blėt, prapysę. Būtų nupisęs tą daunatę, būtų, man atrodo, laimėtas raundas. Kad laiko, man atrodo, jau nebuvo. Bля, jau turiu atsigaut. Norėjai, blet, hakelį, kad prapistų Miražą. Aš pem buvau, žinok, nenorėjau. Ten karvutė tą toliau kažkur iš kito kambario, blet. Eik tu, nachui! Eik tu, man. Nu, blet, tik nusiperka ir pizda būna, nachui, zajibaltų, blet. As Shuey now peeks out of K. He hasn't seen anybody down the ramp yet, but he knows his presence in the B lane. Alexi confirms that with some spam, but this is all about a play forward for JL. If he gets shut down here by Torgy, Navi's chances shrink to 0 in terms of getting back into this round, and Torgy has eyes on the correct position. Ir molį turi, degink nachui jį. There is some utility for Navi, but Mindė gal? Nu, šauktukas mindė, davai. So likely to have a try. What a shot from JL. Torgy just gets sat on his ass, and now that bomb play is coming in for Navi. And because he's got JL can get such a deep position. It's a 4-on-3 in the post plant, but two of them are entirely isolated. JL knows where his next target is likely to be coming from. He's got eyes on K, but he has to worry about eventually that timing through CT spawn. You can see him kind of flicking in between both of them. Tucks himself into the corner. It's worked out for JL. He spins back. But this time, better's in that fight. Now two players relatively low of both squads. Wonderful sits within the side. Alexi B letting that time take on as Navi's bomb plank goes in their favor. Alexi B into the open. Gerai, neminuoja. Neturi, nedefuzų. Round is done. Fu, blėt. Chaotic, but it's Navi's first of ancients. Žiek net Klaipėdsko draugai tą patį išsako, kad Lurkina, kaip Klaipėdska žaidžia vienas Lurkina, nu tai, blėt. Ir jis, Arnai, tai su mumis jis, kai žaidžia, jis dar vieną primokino taip daryt, blėt. Ką tokį? Radvila, blėt, šifto vaikštinėje. Radvilas tai plytą ant šifto padėjęs ir važiuojam. Supranti, ne tai, kad jis vieną žaidžia, dar ir sugadino mūsų vieną žaidėją, blėt. Talentinga jauna žaidėja. Bet išmokinau už tos flešus mėt. Nu, čia tikrai, blėt, išmokinai. Dabar turim du tokius, jo. Dar, o supranti, ta, kurį išmokino, mes raginam greičiau, kad jis eitų. Žinai, koks jo atsakymas? Bijau. Taigi tu ateik padėk, bijau. Aš bijau, kai vienas lieku.
Čia tik ką kalbėjo tas, kurį išmokino. Eik tu nahu, blėt, vėl. Ta mida, blėt, eina ir miršta ten pastovina. Atiduokit tą midą, blėt. O, bitas. Ir vienas atiktais. Bitai raskynės. Aišku, perjungs nahu. Oi, ne. Kas čia vyksta? Ką jie čia išdarinėja, na? Trysia gale, blėt. Bet jie dabar nesupranta, kas vyksta. Nu jo. Bai nieko nemato ir A nieko nemato. Tai tas iš A, man atrodo, pajudėjo. Nebėra A, nieko. Jis prieina į B. Ai, gerai. And if they spot them going up ramp, there's a timing here. They could warn JL. JL. Oh. Operates so well in this position. He actually gets behind the cover. It's a perfect play. Now Bullet goes out. He's gonna have a little No shit, turim laimėti. just to make sure it's clear, but he's got info now. Brolin's here. 5-7 for Shuai, still here, but he's got an AK picked up instead, and that bolsters this defense. Oi, gerai. Onto the hand of LIEKA. And Navi have a space to plant the bomb. Blėt, nu. Prieš kukurūzniką prapiso, na. Plant being locked in, but it's Bit and LIEKA having to close out a 2v4. This was their chance to break Mouse' money, but it looks like Mouse will withstand. With the LIEKA going down and Bit Žino, kad Bitas čia, blėt. they just need to lock him in when that defuse happens, and they will shut out any chance that Bit may have had. The fifth round for Mouse. The side of Navi make the wrong decision. And Mal's racking up rounds. They're spoiled by choice in that round. They've got Bit secure in the A bomb site, seeing no presence of defenders. They've got JL in the B bomb site, seeing no defenders. And on some level, they might have just gotten too spread out with how much success each player had of getting into the bomb sites, because you didn't have a pack whatsoever to protect against, you know, the mid control of Mal's. I mean, we are starting to see some of that frustration that we've seen from Navi in the group stages, right? There's something they had to work through. Ką tu rėki, varliuk ten, In blėt. that final game against Furia, and they had a big conversation about communication, being able to play off one another in between the playoffs and now, but when do things start to get rough? It ties into this long run of finals that they've been in, just the grind, the extra games in every single event, having to go deep into the playoffs. Navi's exhausted. Been playing against themselves, as you mentioned, throughout this tournament, the frustration growing and building. And then you start to think of some of those finals that you've been in that you've lost. Blėt, čia tas smoke, kurva karainach. Gerai. They're down at 5-1 at the moment. We still have that extra map under the belt, and Bit fighting through the cave. It's Shuai to go down, Brolin to peek into the open. Effective trade, and he doesn't... Pizda jau nugarą, nu kurva. Eik ton. And it works out so well for Exertion. Bomb is locked at the B doors. Navi have a huge issue that's in the middle of the map right now. You know, the Navi, or I mean, excuse me, the EMA and Bit trying to gain control of that, and entries that Vėl pinigų nichuja, blėt. but Mal's having complete control of mid whenever they choose to take it. They get really quick and easy rotations, they get flank opportunities, and Navi's got to solve that puzzle. 3 seconds left on the clock. Oi, gerai. 2v2 off of this. Padroš tas. Access for Navi to go back Pasitraukė, būtų ten. bomb site, but if they make that decision, it has to be right now. Torsi's one of that, so goes back to red to make sure they're not going middle, which does Kieno pikas Miražas? Viršui pripinėtas žinutės skliaustelėse yra pirma raidė komandos. He's come back over at the right time. And will he catch the right timing for the peak? He certainly looked like it. Gerai, labai blogai. Kurva. Just JL. And no way into it in the end. 6 rounds as this streak continues Tas Navi Miražas buvo Moizo ir Einčiatas yra Navi. Complete control. Man reikėjo alaus eiti atsinešti. Davai laimėkite, užteks nach. Kur viščiuką, blėt, prie kombo pasistatė. A lot of times they'll just choose to go passive, don't even mess with middle, don't even waste any utility, throw out your red room smoke. But save it for later. Let them burn their utility taking that deep control. Let them burn their utility peeking down lane. Take everything a little bit later when you have the utility advantage and can play the late rounds.
We mentioned how difficult coming back into best of fives are when you lose the first two maps, but if you win them convincingly, not a lot of energy is exerted in the end. You've got, and it comes down to a final map. You've got the momentum on your side. And Mauser somehow capable of taking the victory. And this is that passive setup. There's the red room smoke. Ema throws a Molotov to the jump up just to show like they want to take lane aggressively. Make sure the B defenders use their nades as well. We've seen Bit push out A number of times in this half. Jis viščiuką ten pasidėjęs ne dėl to, kad šaukia kaip viščiukas, kad jis yra gaidys. Blėt! So Lexi B for the time being. Eik tu, nahui, man toj kaklas, blėt, išnirs. Kam aš staigius judesius darau, blėt. Now Navi shows they want to do that late mid control. Another red room smoke, nobody's home. Davai, džėlai. Dirbi. Kaip džėlai sako? Nu, blėt! Ir kas daugiau ne vengras į banas. Davai, bitai, davai. Blėt, išlindo keivas, nu tu kurva. Nu, eime. Donut fight. Alexi B exerting, kissing. Oh, Eik tu nahui ir nuėjo vienas. Jam galė dabar čiūvas, kaip supranta, ne? Keivas. Va. Pizda. Pizda. 25 seconds, sees one dart towards CT. Nice shot! Oh! He gets a no-scope! Wonderful! Down into the site. He's gonna fake it, he's gone to the right! Eik tu nahui, blėt! Koks būtų gražus! Suka! Suka, blėt! Use that energy. Really close affair, wonderful, almost making it work. Iš čia per sieną dėjo, čia bumore, čia nauskaupa. Čiuvas jeigu būtų paėmęs, čia, blėt, 4 tiktokai viename, nahui. Bet visiems tas stalas šiandien nepatinka. Niko, karočiui, visi kažkaip pradėjo Tik kad rankė ir anksčiau, tik kad ne taip stipriai gal kaip Niko. Vanderlėjus tai pizda visą laiką rankė, aš atsimenu kaip. Dar kažką sakydam. Devices tai monitorių visą laiką daužo. Visą tokį vieną iš kuloko pokai. Jeigu iš 2-0, 3-2. Nu, I mean, prieš Heroikos tokiu pačiu beveik rezultatų Nieko, eisiu mėgot apsiverkęs, blė. 9-3 buvo halfas. 9-3. That could potentially have it. They wanted to force a rotation away from the B bomb site. Mane labiausiai neramina, Mane labiausiai neramina sekantis mapas. Tik tiek galiu pasakyti. Galėtų būti ten Inferno, aš būčiau biški ramesnis. Kaip žaidžia mausai? M4% win rate'as pas Navi Tu kurva. To walk away with the Lexi B. Bomb plants coming through. A lot more needed if Navi are going to find themselves in a competitive position. Flash gets sent out long. Suddenly, just like that, Navi. Džemšutas liko, dviese liko. Blėt, nelendat nahui. Nu kurva, ne! Eik tu nahui. Bėg. Running for his life. No. Could have done it, but he can't connect it. He can't find it. So instead, it's the defuse. Molis! No way. Išminavo, spėjo išminuot? He strikes again. That's an insane clutch. Oh my god, Yimpat. That's a god tier clutch. All of the momentum. How many more does he have in this tournament? He's been stellar. We mentioned it. He's a big reason these clutches why Mao's even made it to the grand finals. Instead of bullets, he decides to defuse, and he just sits in the fire. This is an unbelievable player. One that has a bright future. Look at that smile, too. Look at that little smile on his face. He knows the dirty things he's done. Oh, God. Yimpat again. Oh, good adaptation from Navi. You can see they want to go back to this mid control, but this time the flash is coming from the players up B lane because the defense has been so close.
Changing the angle of the flashbang is what can allow Ima and Bit to actually get out and have some safety as the smoke clears. It's a minute and 15 seconds though, and Navi's running out of utility. 2 Molotovs of smoke and a flashbang for the rest of the round. Kaži, kurva per garsai, na. Zdainius čia kurva, blėt, šūda mala. Kur? Ateina, išeina, blėt. Alexi B clearing out the cave. Oi! Oi, gerai. Gražiai. Молодец. 19 liko, žiūrėk. Tam čiūvui. Davai per sieną, damuškina. Kam perjungėt, bre? But where do they go with this? Yimpat shoulder detected. He decides to toss out utility and just bide his time as they come in towards him. No, blядь, kurva. This game is completely flipped. The momentum is solely in the hands of Mouse at the moment. Navi trying to fight their way out of this hole, but it's going to take something ridiculous. Gerai, Bitas pravalė. Gerai. Žiūrėk. Dabar bum nakui. Batonui, kurva. Eik tu nakui, vengras gandonas. Pizda, čia kokia žopa, blėt. Well, we talked about it going into Mirage. A lot of the issues it felt like for Mouse individually, not a whole lot of stopping power. Certainly on Dust 2, Inferno could have been cleaner. Norėtumėm ilgiau pažiūrėt, gali prapist šitą kurvą. Tai ne šitą, blėt! Gali prapist ilgiau pažiūrėsim, painiau bus, blėt, visi pasėdėsim. Dar valandą 12. Ai, dabar tu jau prie mikrofono atėjo, blėt. Pažiūrėt norėčiau, eina nachui. Labą dieną. Eikis čia Zainai. Здорово, Zainai. Здорово. Well, they needed 4, they can only get 3 now. But that's unfortunate. I think the speech still works. I'm not gonna lie. He just changed the number to 3. Nežinau, Zoltanai, kas čia nepilnametis. Speech still works. Aš? Navi have got to try and pull it back. 2 rounds left in this half to do so. Mouse in utter control of this game. And Yimpat is going to have some presence coming his way. At least not Įmas nuėmė aerodromą. Molis žemšūtui. Dega. Gerai! Nu užeinat, blėt. Kur smaukas? Nieko nėra čianais. Bomba tik tais. Oik tu nachui. Va, kada smaukas atėjo. With that smoke, yeah, there's just no way now. So Shuei's going to back away. His teammates are already saving on the other side of the map. So second round for Navi collected. Full movement in the last round of this first half. Piskit nahui iš čia gaidžiais jobani, blėt. Pas jūs, bet įdomu, 9-1 veda ir pas vaikinukus 0, karočią. I mean, Yimpat's just a beast in the clutch, right? That's Look, I mean, I don't know if you want to call it luck. It always feels like luck when you're losing, but certainly Mouse has gotten away with a couple. A lot of these rounds have been very close. Yeah, they're making 9-3 pabaigs. Which is why losing one round has this kind of an impact on the economy of Mouse. They've been so close, they haven't been able to build any money behind it to sustain a loss like this. So you can understand the sentiment from Alexi for sure. 2-1 mapais. Ai, jis ne to klausė. Tai šitas suimtas reikia FBI agentų ir jeigu ką jam grėsia kalėjimo daug. Ir servas kurva įsijungia. Ir šiaip metagamino kažkiek. VDMino, blėt. Reverse sweep has pulled off. Doesn't seem that crazy anymore. If Mouse can close out this map in the faction that they're currently dominating in, it comes down to a final map of the game. Torzi straight to Alexis mirė tunelį. 2 players because Shuei catches Alexi just walking right in front of him, and it's the easiest kill of his half. Wonderful in a bit. 9-3 bus, blėt. Where do they have to go? Kas čia per sena baba kalba? Zizenius čia. Šitoks parašė, kur vadras. Only bus. This is a round I think Navi might save in a different circumstance, but obviously the last round of the half. And Wonderful's just hoping he gets a peek. They don't want to commit to any. They want to see if they can find any kills before they really decide we want to plant at this bomb site, we want to finish at this bomb site. And they still don't know where Yimpat is.
they're going to hit tab and be like, he's still alive. Yeah, and that gives them the indication A main is a point of contention. Yeah, well, they molly that off. That allows them to get the bomb down. But 2 prieš 4. Vanderlėjus pasikeitė, turi bet kiek gyvybių. Where do you go from here? Gerai. Ne, apsisuka dar. He was close to a ridiculous moment earlier in the half, but it won't happen here. It is 10 rounds for Mouse. What we are watching is unbelievable. The turnaround from this young squad as they are right back in to this grand final. Pizda, блядь. Šiandien kiek kartų buvo tie klačiai, kur beveik ir Vanderlėjaus, blėt, džielo šitas, ir dar ten prieš tai buvo. Ir netgi Aleksio, man atrodo. Inferno. Kur vienas lieka. Trūko šitų stebuklų. Jo. Bet kuris atėjo? Ką tu? Бля. О, блядь, kokia. Su smauku. Tiesiog bachūro, karočiui, nukėd anklaidės pasidarė. Блядь, музонėlis geras. Toj band streamui, tu copyrightai. Blet, 2-10. Kaip dusta, kuriuo. Ja. Čia muzonėlis ir tie nuliūdė veidai. Turi pavaryt, blėt. Nežinau, jūsų tas niukas prakeiktas, blėt, turi timt. Pizda, ko jų Gal dar nenuleisim? comebackins? Tai sakau, turi imt. Au, nu, get kurdi, blėt. Šitas įsaidas stiprų turi Navi. Tai reikia poros raundų užsikabinimui. Pizda pas Bobo Bicka tikrai didesnį nei vyro. Bazaras. O 5G šitą, kur iš Seimo atėjo. Su folija ant galvos, blė. Nenorim vėžio nuo 5G, blėt. O kaip Seimo rinkimai beje? Einam pažiūrėt. Socdemai, Nemuno aušra, konservai. Konservai 14. Nu ir dar pridės, bet ar plėta Ai, Nemuno aušra aplenks, manau. Kiek yra? O kas yra 9 procentai Demokratų sąjunga vardan Lietuvos? Obviously for Mal's would basically be the map. Skvernelio, man atrodo, ne? Skvernelio čia yra? Valstiečius lenkia. Nu, Vanderlėjus. Nu, o čia! Gerai. Eventually taken out by Brolin. Suppose he'll do what he can with that P250. Ir liberalų. Tai iš regalių visi prisigaminę, blė. Ant ginklų. Laisvės partijos? Kur jinai?
Apie pusantro gal renka kiekvieni. Tautos ir teisingumo, kas čia yra? Daug kainuoja. Tautos ir teisingumo. Tai šitas kurva, ar ne gražu? Tu juokauji, tikrai ne. Ar jo? Ai, čia 1%, kurva. Po 6 į 1 numetė. 15 minučių. Jailai duodi. Fire in from long, couldn't stop anybody from safely getting into the bomb site. Ai, ir lag, okei. Ten 15 minučių ne pagal procentų sudėlė. Oi, gerai. Davai! Važiuojam, na. First step though in the right direction. Mouse needed some real estate. 30 krimkim šias. Emėliai, bet. Oi, Vanderlėjus čia su 2 dyglais, blėt. Džėlas čia paflešo, na. Jo, palaukit, blėt, į pabaigą, na. Tai galėjai rytoj pakomentuot, blėt, po prapysusio streamo, na. It's not enough just to win the pistol here for Navi. You got to stop this force fight. Kad jie per vėlai pradeda comebackin? O tai čia dar nepradėjo jie comebackin, blėt. Čia tiesiog vieną raundą laimėjo. Jei šitą laimė 10-5. Navi wanted nothing to do with that fight. Wonderful and Ema both backing up in the donut. Nežinau, Klaipėda, gal nebekalbėkim. Dar, man atrodo, nedarys ekonominio, tie pirks dabar karai, tolika taip. Gal Klaipėda į Vilnių atvažiuoji. Tai pirmą į Lietuvą reikia. Jam į Klaipėdą pirmą reikia nuvažiuoti, blėt. Ir vėl ant baltą tiltą varysim? Pasidės. Zenis nusivedė, kur vienas pabūt išeina. Jo. Va, šitas soliukas. Draugas pasidės. Aromatiškiausias mintis man kyla ant šito soliuko. O tai kada iš čia buvot, nematė to pradingusio, kur prie Neries dabar to mato, kur ieško? Nebuvo ten keisto čiuvelio? Iš žinių nežiūrit jaunimas, jok tvojai mat, blėt. Bitai dirbi. Gerai? Per sekundę raundas pasibaigė, blėt. Klaipėckas tai ryškiai V plus V. Tik šilti jausmai pas Klaipėską, žinai. Tik šilti. Jonas Vaitkus, kas tas? Teisingai pasakė, kad gal geriau patinka. Ai, Jonas čia tau pritarė dėl Klaipėsko. Eduardas, šitas tanukas. Tiltas stato. Kai visi greunus tiltus, tai Jonas Vaitkus stato tiltus pas mus. Čia. Oi, nuėmė. Čia antrą? Jo. Imsim šitą. Kas šitam varliukui atsitiko? MP9's farming up some bonus money, so cash is going to be nice for Navi. Blet, jeigu vėl comebackas, nu kur va ta Navi, nahui? Ne, nu matai, žinai, čia vis tiek tas ant tave. Kurias pažiūrės. Group up as they go in towards A main. It's wonderful out towards Donut. Mes jau galvom, tu jam kažką padarė. Ar nuvairavo jau? Nuvairavo. Gerai, Vanderlėjus žiūri, visi glokai, nahui. 1, 2 ir 3, nahui, bitas trečią, blėt. Bum! Aš nesuprantu tų čiūlų, blėt. That would be kind of brutal. Sako, einam cesą. Let's hope for Mal's sake they force it to 5. Sakau, su tavim neiš. Jisai su mūjų nebeina, sakė, per prastį. Į tramkilų prišaudo. Ne taip, kai tramkilų prišaudo. Jo, taip sakyčiau. Alexi still got his boys feeling really good. We'll see if that keeps up after this gun round. A round victory for Navi could certainly
continue that. Shuai, coming up through B main. A lot of damage done, but Brolin. Ai, nahui. Second, even better. It's JL to fall, and the bomb now making its way up into the site itself. Ten laukia įmu. Back of the pack. His teammate Brolin gone after the initial damage. Kartą ugnį nematė. Stay super comfortable in this. To fuck ten buvo? Ima loses it. It's a Lexi B 1v3. He'll slip out. Bomb plant cancelled. And now bullets perforating him. Going in towards cave. That plant is now being locked in on the safe side. Alex B. Ai, na. Torsi will peek him confidently, fights him, and Mouse up to 11. Užstatai agresyviau žaidžia, ne už tie, tai mapas turbūt tą diktuoja. Navi is just getting a little bit, you know, Alexi said they're getting lucky. I think Navi might be getting unlucky. Šaunuolė, kad geras pasirinkimas tavo lentelėje, bet veidelis tai... Dievulis nebūtinai gerą pasirinkimą turėjo, kaip tu turi. Dirbi, Vanderleuna! Opa! Oi, gerai! Gerai! Sustabdo šitos du gaidžius, nahui! Vatai! City, žiūrėkit, vyrai, City! Bum, nahui! Vatai, vana. Garuojam, greičiau siūs, blėt, aš jau rūkau čia koilą, blėt. What the fuck, na? Jonas Vaitkus klausia, Kamiliukas. Kamiliuk, tavęs Klaipėskas nėra dėjęs. Man atrodo, Kamiliukas dar neatsigauna po to, kai išrišau tiesą apie ją ir jos tėvą. Kamiliukas atrašė. Maladė. Nėra ir niekados nedės, nes tavo malonumo tikrai nevoksiu. Neblogas atsakymas. Klaipėskas savo kambariukas negali nudėti, apie ką jūs šnekat. Bet Brazilo tai kažkaip tai pavyko. Nu, ten buvo viskas per klaidą. Nu, blėtų nahuja. Gerai. And another step in the right direction for Navi. The gap is starting to shrink. And a timeout for Mouse to make sure that they put an end to this now. Yeah, attempt to maybe have a conversation with the guys. Maybe communication is starting to slow down. Maybe that frustration is coming in. Kamiliukai, tai jau, tai tau gal slaptai patinka Klaipėskas, labai daug apie jį kalbi kaip mergina. Jonai, tu atsilieki, jie iki 5 ryto voice sėdėjo kažkurį vakarą, ten džiaugiasi viens kitu, blėt. O čia permetinėjai, Arvi? Tai kad tu ten sėdėjai ir tada tie Auris, blėt, sutrūkdėjau. Atvirkščiai buvo, kur? Ai, atvirkščiai buvo. Supainiau, blėt. Nu, bet tas ant to, jeigu Zenius sakytų, tai tas ant to, blėt. Bet manai, Kamiliukas dar neatsigauna. Tik pasakiau kažką apie jos tėvą iš karto. Bet pasirodo, ten nesmėtikras. Bum! Bitas, nahui, į dūmus. Tokie duhai, o tokį pisą apie Klaipėską, nu nahui. 11-7. Gali būt Nevo. Opa, įmas! And we know how dangerous he can be in mid when he transitions to the CT side. We know he struggled on the T side, but it's a different story on the defense. Žiūrėk, eik tu nakui. Ir kodėl po tokių susidarimų mes prapisam visą laiką, blei? It's all right, you have the space to make that kind of a play. Bit trying to just execute the round-winning move. Still a man advantage for Navi. Still in safe position. 3-4. Savings?
Wonderful's up in cave. JL keeping eyes on middle, and Ima at the A bomb site. Kameliukas, tegul šiek tiek ant mėnesinį. Wonderless. Blemba kameliukui. O ką ten ištryniai? Ko čia buvo? Baną gavo kameliukas. Kodėl? Neba, tiesiog 10 minučių tegul pailsti. O ką įžeidė tave kameliukas? Ne, šveka jūsų. Eina, na. Tai ir vaikų pridapaš. Oi, dželas pačiupo vieną. Atbandė kameliuką, ble. Kurva, tavo draugeliai čia naistavo visą armiją, ble. Šneka su kameliuku tas užbanino. Zainis vaikų užbanino. To pačiu. Vienus pavardę. Ką jūs čia darot, nakis? Sveikas, Ignelė. Pakeisk, kiek gavo kameliukas? 10. Pakeisk į minutę. Vaikų 5 minutės. Nu tikrai labai negražiai mergina kalba. Jeigu Kamilė sakė, kad negražiai, tai gal tikrai negražiai? Aš nieko nemačiau. Taip viskit ją į galvą. Sakė Bibičių? Čia jums negražiai kalba? Jūs negirdėjot, kas negražiai, ble. Taigi nepasiūlė pati. Dabar tai klaipėdžiai melskis. Miles with not a whole lot to play with. Two Galils. Tech 9, P250, Deagle. Ai, skaudėjo ta bomba. Although these are the kind of rounds that Eik tu naku, įma su vieną gyvybę, blėt. Ir dar į kitą ugnivos neįlindo, nu maladėts, blėt. It's all about the A play for Miles. The only defender here is wonderful. It's not a weapon that can get a multi-kill comfortably. I know he's stuck in Vieną nuėjom. Va, įma su vieną gyvybę, blėt. Davai, dželai. Nu šok savo, ką tu ne Radvilas, blėt? Still going to be very tough to hold this off. There's no utility. A Molotov on exertion is it. To bring it back. They can't afford to drop this round. It would break them. Matėt, kaip... They go blow for blow. Vengras liko, gale einat, viskas, pizda. Matėt, kaip prilokino taikinys, pizda čytina. Reportus o paraudoninkai. I'll tell you what as well, the risk that Ima took to run through the Molotovs and put him at 1 HP to get up towards lane paid dividends. Because that utility thrown out towards the B bomb site is meant to be a fake, and Ima has the information the whole time. Блядь, Imas čia охуенный, молодец, man. And he's like, there's nobody here. This is a fake. No. And Navi doesn't have to panic, they have the information, and it's a calculated retake. 2 rounds back. Palengvino jiem, paskui galvoja, pizdu lošimą. 9-11, čiūvai. Aš sakiau, imsim šitą. Zaniau, blėt. Imsim, pamatys. A true test of Shuei's in-game leadership now. All the momentum gone. And he must call them out of this pit of despair. Try and get this series to a 5th match. Awaits if he can do it, but wonderful waits in the temple, the shadow. He sees the utility being thrown out, but no one peeks. No one from Mao's elects to go. They were hoping to punish the player who made the decision to play big box. Zenių leikėjimų, žiūrėk. Zenius netgi turi fanų. Gerbėjai mano. Deivukas. Labai. So Torgian exertion will look elsewhere. Davai, lai ateina į tą B. Aha, 3 B. O dabar tai publika, važiuojam, na. Kem 5 sekundės raundą? O dabar tai bus. Ne, čia bus splitas. O ten vienas. Vanderlėjus tik tai. Dabar rotuoja. Įmas turėjo girdėt, nu? Dabar šaus. Bet Ima timingą turės. O Imas iš galo! O gerai atsitraukė jisai. Dar, Imai, dar! Seivas, bet negali seivas turi bandyti. 12 rounds awaits if they can close this out in a 4v4 post plan.
And Navi's forced to play this standard retake just by the timing of it. They didn't have anyone over to rush the bomb planter. JL's inside of the CT smoke. It fades away, and so will JL. But Bin is back. Nice. Somehow. Gerai! Vienas liko, jumpshootas mainė, nachui! Minuoja, viskas. Nice. Neįmanomas reteikas. Čia tokį comebacką padaryti, čia yra kažkas tokio, karoči. Čia, bale, kaip Arvydas Latvijos laikais, na. Čia tada, kai Latvija mes vos neišvažiuojam. Jo, bale. Bale, čia Valerijus taip biškai su... Bam, nachui. Stoviai su straubliu, blėt, iš pakampės išlindusi. Kas yra? Rubulį, blėt, su akiniais, nachui. Paruliukas. Prie tą pačią Hebra laiką paspaudžiam. Laiku paspaudžiu. Kuris gaidys laiko nepaspaudė? Banų bus. Navi moka comebackus daryti. Nu jo, vakar matėm, blėt. Bet ten vakar prašiau buvo 9-3. Čia 10-2. Houses had plants, but they've never truly gotten close. Incredible CT side. Žvengčiau, jeigu pas būtų vorai paspaudęs laiką. Ne. Nu taip, ką ir šneka. Leniau dirbina. Kas paspaudė, ačiū labai. Jau ieškos, kur žmonės. O ką jis čia daro? Čia kažkoks yra bugas? Jis nedam... Čia gal flashą gauna šitą savaperį, ne? Nes jis nedameta. Kuris žiūri mainą. Negali tai būti? Pibišina. Nes nu daugiau nelabai yra čia ką flashint. Nu arba kažkokį radę huinę, blėt. Kur užsiflešina mainas. Visa mapė, visi blind. Ir žaidžia toliau turnyrus, blėt. Užstringa, kur atsas visiem, na. Blocked a little bit, but not any kind of significance to allow EMA to play. It's wonderful with the open donut. That's going to be first contact. Labai jau svarbus dabar bus kilas. Davai. Blėt! Gerai! Labai gražiai įmas išrino. Džielai, dirbi, nakui. Dirbi, gerai! Dirbi! Blėt! 13 liko. He's not able to get a follow-up kill, but a 2v3 can roll in, and Torsi feasibly stop this. Nice. Blėt, jie perjunginėja tas kameras, kurva, kaip nelaiku, naku, kartais. Aš jau taikiausi tą, blėt, ar nušausiu. Extreme, super, duper, masters. And nothing can stop the collapse. Kažkas davė irgi IP ir vėl. Karočią, tas flashas, jisai, jeigu Viperis laiko, tipo, tiesiog nuo to bokso, tipo, ameiną visą. Kur užsilipt galima, ne? Jo, tai tas flashas, tipo, jisai iš lubų nukrenta ir grinai tuo metu, kaip, nu, tipo, matyti jisai sprogsta. Tai čia tiesiog, tipo, keistas flashas, bet ir video padarom. Panaudosim. Kur tu, blėt, panaudosi? Susičiaup, na. Taigi jie tai nežino, kaip mes lošim Arvydą. Jo, panaudosim. Panaudosim, patys žaisim rytoj finalą Švedijoje. Prieš Daniją. Prieš tokį bajų tai reikia laimėti, ne? Pabandom. Tikrai kurva bomželį jie nahui, davai laimim, blė. Žiūrėčiai, nepirkimą pildo daro. Nu, blėt. Gerai. Dar vienas. Praėjai, po tavim. Gerai. Opa. Nu, blėt, jeigu šitą nuimsi. Ai, kur. Bez paraliukas. Paims. Va taip, nahui, vengrui, blėt. Nu, davai. Žino. Aišku, jiems, Lunai. Jumpshootas laukia, blėt, Bibi, tu ten sulauksime. Vanderlėjus tau kurva akinius permuš.
Not even Jimmy. Va taip, blėt, ką sakiau dar. Lengvai, bet nesunkiai. 12-11, comebackas, kurva. Zeniau, blėt, palauk. Zeniau, tu gali patylėti, tu kažkada jaus, kada gali kalbėti, kada ne. Bazaras overtime prapysim dabar, kur šitą kiaušinį. Ne, tai kalbėsi dabar. He could feel it. He had an early sense. And he allowed that belief to permeate through all of his team. Blėt, bet Navi fanų Davai, paskutinis raundas. sunku, nahu, pastoviai atsilikinėja, blėt, 10-2. 9-2, blėt. Ką darai? Kojų pataikė, na. Šiušius, blėt. Alexi B has been in the final of IEM 6 times. He has not been able to win the title here. Let's go, Navi. O va čia dabar bus kilas. Žiūrėkit. Mouths gather at the foothills of Tai B. bus pykšt. Oi, me, blėt, kaip duodam, man. He might climb. Oh. Turi nors vieną nuim, blėt, tai padarykas, na. Matė, Aleksis, šiušius. Nepamatė, man atrodo. Bet jau čia žinot. Nepamatęs, kai? And once again, Navi just playing far Būtų pamatęs, būtų šaudęs, They want to make sure nobody goes down if this is Taip, bet jis iš karto aiškiai pradėjo kamerą, jeigu jo žiūrėjo. Skalbėt pradėjo atsidrauginėdam. Keturiesi, Gerai, Aleksis! Gerai. Dželai? Gerai. Dželai, nach? Gerai, bitas! Su bomba bėga. Kurva. Mouse have collapsed. Ne, dėjim Waterlėjus, palik ramybėj, nach! O, ai, čia įmas! Ble! Eik tu, nahui, 2-2. Davai, įmai! Oi, Dželas, gerai! Padėjo bombą ir žino, kur yra. Match pointas, laimi viskas, vyrai! Turi molį. Įmas! Prieš jobaną vengrą Putino bipčiulpį, blėt! Lauk. Yes! Va toks comebackas, kurva, vyrai, blėt! Ką sakiau, Hebra, ką sakiau, na. Let's go! Ir pasimatė didžiausia pasaulio komanda. Nahui, vėl laimėjo jie, blėt! Vėl laimėjo, na. 10-2. Pizda. Vengrija. Eikit, kurva, gaidžiajus, blėt, paverkna. Eikit, tešliai nuo kompo. Pizda. Nu jau ką, blėt, comebackus tikrai moka, na. Pizda. 10-2. A kur tas žvairys komentatorius? Kur jis dabar, na? Pideras, blė. Pasimetė. Jisai išvažiavęs, palibom. Dar vieną įėjimą laimės ir gaus lemą už Grand Slam. Paaiškink, nesuprantu. Chill kamera. MVP tai šių Wanderlėjus, tikrai bus. Tokį comeback iššovė. Pizza. Bum, bitas, nahu. Įmas! Nukelk tą lėkštę, blėt! Aleksis, nahu! Kur mūsų Dželas? Ir Wanderlėjus!
Ir paskutiniam liko, kas toks? J motherfucking hell, блядь. Хуй знает, kas tu, блядь, bet jēna. Irgi хуй знает, блядь. Dėlo dubleris kažkoks. Dėlo dubleris. Čia Dastė Dėlos, man atrodo, žaidė šitas. Ar kur ten? Kur 1-7 Inferno? Nu pasiklausom, kas MVP. Champions. Wonderful. What do you want to say about that victory? It was a good victory. Oh, wow! It was a good victory. O čia tai komentaras. But an impressive performance from you. How did it feel to do it in the way you did, starting off by winning the opening 2 maps? I didn't hear what you asked because the crowd are screaming. But can you repeat? How was it winning the first 2 maps, then struggling in Mirage and coming back the way you did? Čia jūs turbūt galvoju, rytoj 12 valandų CS vėl reikia žaisti, blėt. Ką tu čia lengina? In second map, I was so surprised, and I was happy. On third map we lost because, I don't know, we didn't play like we played on first 2, and I was upset, everyone was sad, but after we did a great comeback on Ancient, it was amazing. You did do a huge comeback. Koks skirtumas, svarbu klausyti vis tiek. You're down 10-2. It looks like you could be going to a 5th map. We heard a bit of Alexi's comms. At what point did you realize, okay, we can do this? I mean, we said, Alexi said before, like after in the FaceTime, between sides, that everything can happen. We take pistols and then we take first buy round and so on, and then it was, I don't know, no words actually. No words. No worries, blėt, kurva, 10-2 prapisi no worries, nahui, mes laimėsim. Tau liko 3 raundus laimėt, blėt. Jie žinojo, kad Zenis juos palaiko. Padarom! Visi į čiatą šauktukas mindė, nahui, uždavė pergalę. Visi! Visi, kas turit šalia klaviatūrą, rašo šauktukas mindė į čiatą. Ir pisam šitą zalpam visą, blėt. Bum, kiek šauktukų mindžių, blėt. Užlaušim botą, nak. Važiuojam už Navi, nahui. Blėt, jeigu rytoj į pusę ir su boltu važiuosiu į darbą, taip kaip žinokit, nahui. O ir Kamiliukas jau rašo. O Džėlą nepakalbins? Nu, aš jas vardau. Nieko ypatingo. Well, it is Navi at the end of the day. Yeah, there was some pressure, there was some pushback on the other side from Navi. It seems like this is Navi's time, and they're shining. What a fitting way to do it for Pizda, Navi as well. mes, čia tas pats, kad su Naviu yra tas pats, kas palaikyt Golden State Warriors, na. Glory Hunteriai, žinai, kai atsirado visi Stepo kariu. Tai Navis tiesiog, bet kiek var, šeštas išėlės finalas, ble? 3 laimėti, ne? 3 ar 4 laimėti? 4? Kažkas man aiškino vakar, kad 3 prapisom. Man atrodo nusikalbėjo. Mes Majorą laimėjom, o tą World Champą laimėjom. Ir tada dar kažkur vieną, jo? Jo, ir dar laimėjom. Bet čia Majorą neskaičiuoja, Kodėl? Čia po Majorą skaičiuoja? Karoče, Pro lyga kažkokia. World Cupas ir Pro lyga. Ir dabar įėjimas, tai 4. Nu, šiais metais tai jo 4. Taip, bet ir turnyrų buvo, prasme, ne visokie, kur buvo visokie finale žaidė realiai. Bet šiais metais ir Katovice buvo prieš Majorą. Jie nelaimėjo, Donkas nelaimėjo. Ai va, Katovice, tai jo. Va, blėt, turėk nahui sidabrinį medalį, blėt.
However, it does feel like, as you said, Janko, the championship mentality and the ability to use some of that energy, some of the raw emotions. Grinai Katovicas buvo ir aš tada Major pirmą kartą streaminau. Jie kaip laimėtai automatiškai patenka į 2-5 Katovicę. Jo, šitą vakar girdėjau, šitą kai laimėjo, ne? What he has to bring on the stage when Navi needs it in crunch time. Yeah, he has been, you know, a little bit above his Tai kas MVP dar nepranešė? Vanderlėjus. Aš manau, realiai galėtų bet kuris būti iš tų trijų. Bet turbūt Wonderfulas. Mes iš 12, 4 titulus per metus laimėti CS:GO. Ir dar ne pabaiga, dar antras Majoras laukia kažkada, ne? Kada jis bus? Lapkritį? And I think if we go back to 2023, we go back a little bit around Sydney where things were a little weird. Simplas, taip su Navi yra laimėjęs tiek titulų. What's going to flourish into in this point. And Jacob, without a doubt, they flourished. Yeah, I think it's Simples Navi Majorą vieną čia laimėjo. We speak about him as the best coach in the world. Ar vieną? There's a reason why Navi are able to come back into these games, right? Bet Simplas laimėjęs 2, man atrodo, Majorus, tai turėjo laimėti. So much work going into building a team with this kind of mentality, and I think without Blade, Navi wouldn't be where they are today. He's a big part of the reason as to why they're playing so well and why they're such a strong team. And just to circle back, I mean, you can't spell IEM without him. Let's go! Blet, mes stebim čiūvai. Nežinau, aš nelabai ten stebėdavau to CS-o, bet kiek dabar suprantu, kad viena komanda tiek dominuotų laiko, jau pusmetis plus, retokai turėjo būti toks dalykas, ne? Iš anksčiau, ką žiūrėdavau. Ai, Astralis buvo, ne? Kažkada labai. Atpamenu kažką paskui. Jo, Majorą tik vieną Simple laimėjo. Vieną? Nes rašo, jis 2 žaidės ir 2 MVP turi. Vieną kart Major winneris, vieną kart Major Nu ir viskas, dediesi savo ausinuką. Ne, Čampo tai jis daug laimės. O ką to? Bitas MVP, bitas negali būti MVP. Ir nuo Varšavų Flekų and all the different roles that makes an awful lot of sense. Vien tą Grand Slamą turi Simple su To say the least. You know, you've got to give props all the way around the board here. You think about where Navi was, you know, just not all that long ago. And by all that long ago, I mean, they've been kind of running this... Ai, jau kurva Navi palaikai, Bibi, vakar kurva ką švilpiai ten. Opa! GL'as! GL'as! Rimtai? Taip, žiūrėk! No way! Negali būt. Rigged. GL vėl MVP, nahui! What the fuck? Ką žinau? Tai gal viso turnyro? MVP tiesiog jau. Kaip nuotavo, tokiais tempais, tai GL'as gali būti geriausias metų žaidėjas, tipo at this point. Jeigu dar Major'e kurva primes būtų... Nu, vėl. Bet kaip GL'as, juk blet? Nu kur jis pavarė? Vakar kažkur stipriai pavarė, gi? Nu vakar tai 2 mepus Ahujenai, Enčetą ir... Visą pavarė. Bet juokingiausia, kad kai rodė per... Paklausom. What's your feeling now standing here with the trophy and another MVP to your name, mate? I feel really proud of us as a team. Even though we had our ups and downs, being 10-2, we knew we were going to win this game. Can you imagine that? No, I want to thank this crowd for being so amazing. It was truly a one-in-a-million experience. Obrigado. Obrigado, Locaro Culto. And for you, first map didn't look too good at the beginning, yet you still stayed mentally strong. What did you tell yourself to make sure you could come back and do what the team needed you to do? Just do your job, that's it. Don't think about your stats, you played well or bad. We won the map, so it doesn't matter. I had my team behind me, and we won the map, so there's nothing really to think about. You just focus on the next one. Well, congratulations, guys. Boom! One more time, our DHL MVP. Pizza, dar ir GL'ui davė, nu. Ar galėjo šitas vakaras
Bled, dar geriau pasibaig, nu niekaip, na. And how he did it just not that long ago at ESL Pro League. So yeah, he's on a tear. Hey! Yanko, tell me about JL as a player. I'll tell you, Trace, that he won't be the #1 player on HLT. Karočią, keičiam taktiką. Dabar visi, kas mato JL kažkokį postą iš šio kanalų TikToko, dar Hakalis laukia MVP statulėlės tavo, nebe Maikas. Nes aš Maikas jau nupirkau vieną savo ir kitą pralošim kažkokiam turnyre, kai kursiu, ar kaip čia pavadinti, renksiu. Tai Maikui jau nebereikia, neberašykit, rašykite MVP statulėlės. Aš jos labai norėčiau va tą geltoną pasistatyti. It's with his entries, just sheer fragging, or with his clutches. I think he's definitely making a case for himself as the most impactful. O kaip čia skaitas su tais laikai, jeigu aš mergina, kiek came pas mane? Tai pas tavį yra atvirkštinė psichologija. Kuo daugiau, jeigu 15, tai į gilį. JL, driving forces Navi team. Yeah, 100%. I think Yanko hit it pretty spot on right now, saying that he's maybe the most impactful rifler the game has to offer. And I think it also speaks volume in terms of where he came from. You know, when he was in Apex, when he was brought into Navi, I don't think people thought of JL as a guy who would come into Navi and make the difference. They saw him as a role player that would fit a system, and then maybe occasionally he'll have that be just all right for himself. No one saw it coming that he's arguably the most impactful rifler the game has to offer right now. He's taking massive leaps. He's done a tremendous self-development as a player. Bleidas dar vieną fotkę Instagramą. Instagramą. Bet Bleidą fotkę tik su taurėm. Tik su taurėm, jo. Ir turi savo 10 fotkės. Ir bitą įkalbinės pastoviai fotkim, blėt. I don't know, not that long, but hey, every 2 weeks or so, or however many long times it takes for Navi to get back into this situation, yeah, you're going to get those Instagram posts, and you're going to get them right from Blade, because he only does trophies. I have to respect that. And let's be honest, he also killed the conversation in terms of who's the greatest coach, of all time in Counter-Strike. I know for a long time. Tik man iki šiol nepatinka Maikas šitas. Let's let him finish. Let's see what he got. Iki šiol negaliu, blėt. Nahui ten tiek daug spalvų. Ta, kur aš pirkau, ten grinai Navi Maikė, blėt. Juoda ir geltoni žaibai. Jo. Nahui čia pripaišė, blėt. Navis International. Ima is the best player ever as well. Ima! He's the best in-game leader of all time. Kai pridėčiau ten mišrainės, nahui ir supišiau. Absolutely nothing. Just last year. Yeah, you know what? Bet crazy, Pimpas visą laiką trashtokina ir kai laimi, tada gleizina tiesiog, ble. But truthfully, what Blade has done with this lineup since its inception, reference back to 2023. Žinot, ko mes nematėm Brazilijoje turnyre, Neymaro? Mes Danijoje matėm Neymarą, ar kur? Kažkuriam buvo, ar Kölne? Alytui? Kamuolį pasparė. Ir pats net fotkės nepasidarė, bet aš visus sufotkino. Valera. Tai ir dar vakar pridėjo, kur aš jau buvau prapysęs 3 kartus per tą dieną. Sėdėjau jau galvojau, kurva, rytoj nei streamų, ble, nei pergalių, nei nieko. O dabar jau laukiu Maikės. Ko laukiu? JL himself. Navi Maikės. I am Rio 2024 DHL MVP. Tai tu žiūrėjai streamą? Buvo atsisukęs. Ten 9-2 ar kiek ten buvo? Sakiau, kad nu gerai, jeigu Navis laimi dastą, comebacką ir perku Maiką. Nes akcijas buvo. Žiūrėk, žėlas ir Tell me about this series, man. It looked like Mouse woke up at a certain point. They did. They woke up for the third map. I feel like they played good first as well, but we played it a little bit better. And for the map 2, they were out completely, but map 3, they came back, they played their own game. I don't know, they pushed the smokes, they just went forward. I really loved it from them. They showed passion and they showed that the game is not over yet. Bля, JL šitas į sieną. Nu, nahu. How much was it Mouse playing incredible well on Mirage, and how much was it you guys maybe losing a bit of focus and feeling that half the job was already done? I feel like they played really well. Of course, we didn't play our best game, but they played really well and there wasn't much to do. They got us
they were rolling on us for sure. We didn't manage to break them. Yeah, they played really well. Yeah. On Ancient, we heard some of the comms from you guys still believing that you can come back even when the score looked pretty bad. Did that come from the fact that you were so close to winning a couple of, 3v5s and rounds that you shouldn't have no business in making them close? You could have actually won them? Yeah, for sure. We're in it individually, we're in it as a team, we're just not... Блядь, kaip čia džielai vėl, nesuprantu. Well, late game we failed a couple of times, but MR12 is a dangerous thing. Even you could be 10-2 up. Nes kas keisčiausia, kad kaip per pertrauką rodė tipo šitą Contenders MVP ir parodė Ime, Wonderful ir Alex. It also works both ways. No matter how much you're up, you can also still lose. So keep focused. So Jay, what you're saying is you like to win the pistols, but didn't lose that following round. Everybody loves it, actually. We love it. We love it. Yeah, all right, fair enough. I mean, we're listening to certain times there was frustration. We had the conversation about that some teams, it destroys them, you know, it ruins the mood, where it feels like you guys can use some of that energy and turn it into a positive. Is that the same feeling you're having when you're on the server and you're showing frustrations? Yeah, 100%. You are better off showing your frustration, maybe talking it out, than just staying in silence. That's not going to help the communication, that's not going to help you get any ideas. But if you show your frustrations, there's a possibility you can find a solution, because you're talking, you're always active, you're putting your energy into the team. You know, we have a lot of people talk about Donk, talk about Nico, this guy and that guy, but do you feel that with all the results that you guys have been having as well, you should be put in the conversation for the best rifle right now? Of course not! Wonderfulest. It's a huge title. I could only dream of it. No, not yet. I mean, maybe as of now, yeah, but I need to prove myself still for a couple more years. I gotta be honest with you, know. No, короче, ant popieriaus jaučiu When you stabiliausiai came džiaulas into Navi the first time around, I think a lot of people saw you as a role player signing. They didn't necessarily Aš see them šitam fucką signing dabar a new džielo star vietoj player. Are you parodyčiau. surprised yourself how good Čia you've vas grown in prieš this system varžybas šitą and how well sakė, you're kad playing right now? laimės I'm Mausai. surprised how well we Visą laiką sako, kad developing laimės as a Navi. team, as individuals, because we came in on different levels of Nu understanding. kažkas gerai pasakė, pats kai žaidė, kentėdavo nuo Navio, tai negali pakęsti. Tai tu taip sakai, ne? Aš nesakau. Keeping like a steady pace of improving. Čia kažkas pasakė, aš tik pritariu. Everyone's putting in the work. Klaipėckas sakė? Expect to be this good Ai, ne, at this Tautvydas moment. gal. It feels really nice, but there's still a lot of work to do. And try to put a few words on Blade as well. I'd argue that he's the best coach in the world and probably have been for quite some time. How much of an impact does he have on this team, and how much is us just talking and thinking? I wouldn't argue at all. He is the best coach in the world. Analytically, he's just way ahead of other coaches. And sometimes I feel bad for other teams. They don't have a Blade in there. You know, sometimes, JL, man, we've been around you a little bit now. It seems like you like being the DHL MVP, which is somehow good for you. What I want to say is sometimes you seem like you're trolling almost. It's like, man, I want to feel like I'm the best rifler, but maybe you are. And you just trolling us or what? Because you guys are crushing it. Yeah, but we're winning a lot. You see, yeah, like Donk and Nico, they are not winning a lot, and they're still keeping high numbers. But I'm winning, so it's way easier for me than it is for them. Yeah, maybe I fall off. Or maybe you're winning due to some of your plays. Exactly. Well, speaking of him, hey, yo, how important is M's mid-round calling? It's really important. Without him. Yeah, I know. We couldn't have any success of that we have right now. He is the perfect role for this player, even though at the start of the year, he wasn't putting up numbers. Now he's equal to everyone. He's extending them at multiple different aspects of the game. So, did he change at all in that period? You know, you said he wasn't putting on numbers, but he was still mid-round calling. Yeah. And you feel like he's changed and he's more vocal now? Is it the same? No. The thing is, I think the more vocal he is, the better he performs. Just like me. If I can get enough audio cues or I can speak enough into the game, I will perform because I understand the game better, and so does he. So I'm really happy to have a player like him because I couldn't do his roles. I don't think Bit could do his roles. None of the players in our team could do the roles, so I'm glad we have him. Him. Yeah. Thank you. I'm glad someone got that one. You have to notice the difference. Let's do this. The victors get to tell the story. Tell them what they need to hear, man. That camera? Yeah, the one with the red light. We ending? No, not all the way, but yeah, you can go ahead and try. Oh, all right. Thank you all for the support. It's been amazing. Everyone in Rio, love you all so much. And shout out to my fiancé, future wife. I love you very much. Oh. And thank you all for supporting. And thank you for being O ko nepasakyk, kad čia ant kurvų norėtum dar papist?
Būtų mano favoritas. And more are thankful for being the DHL MVP. Now, the victors do get to tell the stories, but for us, let's turn our attention just for a second over that Mouse side. Mouse fought hard. Pašol tu, na, streamas baigėsi, kurva. Jau šitų tai tikrai nežiūrėsim, bля. Just talk to me now. Jau balius baigėsi. Especially on that last map when you had it in your hands. Povicesiuką, aš tai ne, nebent Tautvydas renka tai. For you personally, your whole event, you were playing very well. Ne, vyručiai, aš jau viskas. Puikios nuotaikos einu miegot, puikios nuotaikos rytoj atsikeliu. Ir tada gal net išvarysiu kažkur pagerti. Gal net išvarysiu kažkur pagerti, nahui. Ir visiems aiškinsiu, blėt, kas yra JL-as, nahui. Yeah, I think so too. I don't think that we have that fear anymore that we are. Šoperis atėjo, blėt, Kamiliuką tvarkyti. Kas laimėjo? Lietuvis laimėjo. Lietuvis MVP, nahui. Taip, kad Šoperį imk savo dešrą į ranką, blėt, ir tampai iš džiaugsmo, kaip ir aš darysiu šį vakarą, blėt. You're a young, talented player. There's other teams potentially looking at you right now. There's rumors circulating as well. Is that something where a team could poach you away at this time? Or are you Mouse for life? I don't know. We have to see, but I'm just really happy to be in Mouse. Šoperį nori įmesti į kanalą su Klaipėcku, dviese jūs. Yeah, we will see, but for now I'm Turit biškį įsiaiškinti vieną dalyką. Thank you very much for your time. Yimfat fighting hard. Žinok, Šoperį, aš tave biškį suprantu, nes aš iš to pačio aukšto žiūriu į šitą visą situaciją. Vaikų dramos kažkokios ten. Vienas myli, kitas pyksta, kažkas va. Taip, kad mums reikia Dievo rankos. Šoperis pitakiuką įmetė, ką parašė? Įmes? Panašu, kad parašė. Imk ir tam pykų. Šoperį pagarbau iš pitakėlį. Mums Šoperį reikia tėvo rankas, nes čia jau nevaldoma situacija su to jaunimu, blė. Viens kitą banina, nuotraukas siunčia. Tėvai, tai... Vaikai vyksta taip dabar, tėvo su tėvu tvarkyti. Šitoj situacijoje aš pabūsiu mamą. Yeah, I think there's been rumors circulating about Jimfat, you know, in different directions as well. I think in the role that he's playing when Žiek čiatas, Kamiliukas neik Šoperį, paklausyk dukros, Šoperis, mesk. You heard names like change if they can't figure out what Messi. You look at Face right now, who's maybe a point of conversation as well with the results. So yeah, I think if anyone out there is serious about their project and about the organization, you look at let's be completely honest. Ačiū visiems, kas žiūrėjo. Ačiū už visus subscriberius, laikus, ypač ačiū komentatoriam. Atsisveikinam, susimatysim kažkada puikių momentų. Visus su Navi pergalė. Katovicai susitiksim. Gerai, vaikinukai, Discordą, ačiū. Iki. Gerą vakarą. If they struggle with some of the results, I mean, you have G2 who's gonna potentially be needing players, you have Falcons who's always looking for players, right? Puikios nuotaikos išeinam, anksčiau netikėjomės, galvojom, kad antrą išeisim, bet čia anksčiau. Eisiu aš dar bomžpakį, įkirsiu. I don't want to be that guy, but this is it. Ir achuienos nuotaikos eisiu miegot, ble. Ne taip kaip už prieš 2 savaitės sekmadienį, ble. Kur liūdna buvo, na. O tu žvairi Bibi uosi, ble. I'm ready to leave despite it being a nice time. It could be worse. You have 61. Ate, iki visiems.